Sveiki, aš esu Skirmantas Malinauskas, labai džiugu su jumis sveikintis šiame YouTube kanale. Vėlgi, jeigu čia užklydote pirmą kartą, pasižiūrėkite šį video, pažiūrėkite kitus video, jų čia yra tikrai labai labai daug. Na ir jeigu patinka, prenumeruokite, paspauskite patinka, na, o po šio video parašykite savo komentarą. Tai gali būti klausimas, tai gali būti jūsų nuomonė, jeigu jinai reiškiama etiškai, jūs tikrai sulauksite mano atsakymo. Tikrai aš paspausiu patinka, paspausiu širdutę, bent jau pirmąją dieną po epizodo pasirodymo, paskui tenka kurti kitus epizodus. Labai trumpai kalbant apie kitus epizodus, šį kartą, tiesiog rugpjūčio pabaigoje ir rugsėjo pradžioje, jūs kiekvieną sekmadienį matysite mano epizodus, kurių jau susikaupė visa eilė, toks kamštis nedidelis gatvėje mano kanale YouTube'o. Nes vis atsiranda būtinybė atsakyti kažkam viešai, vis atsiranda kažkokia nauja tema, kuri dega, ją reikia padaryti, tai štai aš turiu bent 4 epizodus, kurie įrašyti, kuriuos tiesiog reikia sukarpyti, sumontuoti, reikia pateikti man savo komentarus, pasakojimą. Visą tai aš padarysiu, iš karto sakau visiems žmonėm, kurie su manim kalbėjosi, kad viskas tikrai pasirodys. Tiek trumpų paaiškinimų, o dabar mums teks sugrįžti prie mCapital. Epizodas, paskutinis epizodas įdėtas, sulaukė tikrai nemažai jūsų dėmesio, daugiau negu 120 tūkstančių kartų jis yra peržiūrėtas. Na ir Žilvinas Butkevičius, vienas iš mCapital vadovų, atstovų, veidų, viešai paskelbė video su atsakymu man. Tas video yra 40 minučių trukmės, tai tikrai labai labai ilgas ir jame yra tiesiog neįtikėtinas kiekis deimantų, perlų, net nežinau kaip tai pavadinti. Aš pagalvojau, kad įprastai aš pasiemu nedidelės ištraukas, kurias komentuoju, bet šį kartą, kadangi atsakymas yra skirtas man, kadangi jame yra dekonstruojamas neva tai mano melas, turbūt Žilvinas nesupyks, kad aš pasiemu visą jo video ir į kiekvieną jo teiginį nuosekliai atsakysiu. Jūs čia pamatysite daug naujos informacijos, neišsigaskite, tai nebus tik tai mano kalbėjimas, jūs pamatysite daug medžiagos, kuri niekada nebuvo rodoma kokiem nors žiūrovams išskyrus pačius mCapital piramidės dalyvius. Na ir mes pasikalbėsime apie daug kitų dalykų, kurių aš tiesiog neturėjau galimybės paminėti savo pirmame epizode, vien dėl to, kad arba jų tuo metu nežinojau, arba dėl to, kad tam pritrūko laiko. Ir tada galima kalbėti su žmogum. Žinot, kaip mes kalbamės, nu kiek procentų reikėtų atsidėti nuo savo atlyginimo? Ne? Tai aš klausiu labai paprastai žmogus. Kaip greitai tu nori užsiauginti savo vaismedžių sodą? Ryte iš duobutės išauksi medis, o ant jo vietoj lapų kavos auksinės monetos. Meluoji! Kaip dievą myliu, nemeluoju. Kuo daugiau tu medžių pasodinsi, tai yra kuo daugiau pinigų investuosi, tuo greičiau tu turėsi daugiau vaismedžių, kurie tau duos daugiau vaisių, tuo tu greičiau galėsi nepriklausyti nuo šitų pizdukų, tai yra darbdavio ir valstybės. Atsiprašau, ką jūs sakėt? Nepudirkimas smegenų pizduk. Sveiki, mano vardas Žilvinas Butkevičius. Sveiki, užsukę į mano YouTube kanalą. Ir šį kartą kiek neįprastas video, kurio aš iš tikrųjų nesitikėjau, kad nors gyvenime teks daryti būtent tokį video. Pastarąjį kokį ketvirtį viešas asmuo, savęs nelaikantis žurnalistų, tačiau teismo sprendimu jis turėtų būti žurnalistas, tai yra Skirmantas Malinauskas. Aš galvojau, kiek praeis laiko, kai Žilvinas Butkevičius pameluos pirmą kartą. Ir praėjo lygiai 17 sekundžių nuo to, kai jisai pradėjo kalbėti. Jisai sako, kad teismo sprendimu aš turėčiau būti vertinamas kaip žurnalistas. Tai pirmiausia, kokio teismo sprendimu? Nėra nei vieno teismo sprendimo, kuriame aš būčiau įvertintas kaip žurnalistas. Traktuojamas kaip žurnalistas, man toks statusas būtų suteiktas. Priešingai, yra ne vienas teismo sprendimas, kuriame konstatuota, kad aš esu vlogeris, o ne žurnalistas. Taip pat, paskutinį kartą, kai aš buvau posėdėje kultūros ministerijoje, kur dalyvavo ministerijos atstovai, taip pat Lietuvos radio televizijos komisijos vadovybė, teisininkai, ten dalyvavo ministerijos skyriaus, kuris užsiema žiniasklaidos iš esmės reguliavimų vadovas, visi jie aiškiai pasakė, kad aš nesu žurnalistas ir jie yra pasiruošę netgi teisme tai paliudyti, jeigu man tokios pagalbos reikės, aš galiu juos pasikviesti. Tai man leido beje grįžti į YouTube'ą, nesu gavęs daugiau baudų, ačiū jiem labai už tai. Dar kartą, jeigu aš esu žurnalistas, tai Žilvinas Butkevičius taip pat yra žurnalistas, nes turi tokį patį YouTube kanalą, taip pat 10 tūkstančių žmonių jį prenumeruoja, maža to, jisai dalina finansinius patarimus, jisai varo žmonės pas abejotinus brokerius, jisai kuria
MLM, tai yra tinklinio marketingo piramides, tai šiuo atveju kiltų iš karto labai daug klausimų dėl jo kaip žurnalisto etikos. Bet aš sakiau ir sakysiu, nei aš, nei jis, mes nesame žurnalistais. Nusprendė užsisėsti, jeigu taip galima būtų pasakyti, ant veiklos, kurią mes vykdome daugiau negu 10 metų, tai yra užsisėsti ant kompanijos MCapital, ant manęs asmeniškai ir ant kitų mano kolegų. Didžiausia Lietuvoje finansinių patarimų tinklinio marketingo piramidė. Tai ką reiškia užsisėdo? Aš tiesiog priminsiu, aš savo patronam įrašiau epizodą apie finansinius konsultantus. Tai aš pasižiūrėjau, beje, tai net nėra mano tema, man jinai buvo pasiūlyta mano draugo, mano bičiulio, kuris sako, žiūrėk, ar tu matei, kas darosi YouTube. Kai yra tiesiog dalinami absurdiški patarimai, daugeliu atveju tai yra tiesiog žalinga, žmonėm nepateikiama visa informacija, na ir reklamuojamas internetinis brokeris, Freedom24, kuris moka pinigus už tai, kad tokiu būdu atvestų žmonės į jų platformą. Ir aš nusprendžiau apie tai padaryti epizodą. Aš susiradau tuos žmonės, kurie reklamuoja būtent šitą brokerį tokiais, mano akimis, visiškai netiškais būdais. Ir staiga aš nustebau. Visi tie žmonės pasirodo yra susiję su MCapital, nors niekur to nenurodo. Tai yra tiesiog atskiri kanalai. Aš padariau šitą epizodą, aš paminėjau, kad visi šitie žmonės yra susiję su MCapital ir aš jį įdėjau savo patronams. Tada patys MCapital vaikinai ir merginos ėmė šitą nuorodą, kuri buvo visiškai uždarai bendruomeniai skirta ir pradėjo jį tiražuoti, dėti į savo Facebooką ir taip toliau. Jie sulaukė didžiulės bangos kritikos, nes atėjo žmonės ir sako, Malinauskas yra visiškai teisus, jūs darote neetiškus dalykus, jūs tai, ką jūs darote, tai nėra konsultacijos, tai yra pardavimai ir jūs klaidinate žmonės. Tada jie nusprendė elgtis lygiai priešingai. Jie ištrynė šitas nuorodas ir kreipėsi į YouTube'ą, kad mano epizodas būtų ištrintas. Aš gavau iš YouTube'o laišką, kuriame buvo aiškiai nurodyta, kad prašoma ištrinti mano epizodą, aš jums jį parodžiau ir YouTube'as pasakė, kad mes įvertinom, tai yra tikrai sąžiningas naudojimas, ištraukų iš jų video ir mes jūsų epizodo netrinsime. Visada maniau, kad cenzūra reikalinga tik tada, kai kalbama apie saugumą. Na ir žinoma, kai tu iškarpai, padarai juodai baltą vaizdą ir dar taip staigiai jį pritrauki, bet koks teiginys ima skambėti kaip kvailystė. Po pastarojo Skirmanto video iš tikrųjų nebegaliu tylėti, nes tiesa yra svarbu. Ir iš tikrųjų, aš sutinku su Skirmantu, kad tiesa yra svarbu ir noriu panagrinėti tiesą, kurios visgi mano asmenė nuomonė Skirmantas neieško. Tai pasiruoškime. Aš savo epizode ne kartą labai konkrečiais teiginiais, konkrečiomis ištraukomis parodžiau, kaip meluoja tiek MCapital atstovai, tiek Žilvinas Butkevičius. Aš paaiškinau, kaip veikia šita tinklinio marketingo piramidė, aš parodžiau, kaip yra dalinami tiesiog žalingi finansiniai patarimai, nes iš esmės jų laikantis tu garantuotai būsi minuse, o išloš brokeris ir pinigus už atvestą naują naivuolį gavęs štai toks finansinis konsultantas, visą tai aš rodžiau labai konkrečiai. Jeigu aš kažkur meluoju, dabar Žilinas tiesiog pasiema tas vietas, kur aš meluoju ir parodo, kad aš esu melagis. Šis žmogus ieško ne tiesos, o dramos. Pažiūrėkime, kodėl. Tai šiandien panagrinėsime, kaip veikia Skirmanto verslo modelis, kokias manipuliacijas jisai taiko, prie ko prikybo prie MCapital, kas yra tiesa iš to, ką jisai išsakė, ir kas visgi yra netiesa ar bandymas pritempti prie norimos tiesos ir norimo rezultato. Kas mane labiausiai liūdina, kad žmogus turintis didžiulę įtaką, uždirbantis didžiulės pajamas iš savo Patreon ir YouTube'o, viešai gali sklaidytis įvairiausią kritiką, sakydamas, kad neva tai yra jo asmeninė nuomonė ir kad jis tik dalinasi savo nuomonę, ką jis pabrėžia daugybę kartų. Nors ta jo nuomonė yra akivaizdžiai siekianti sužlugdyti, pažeminti, pasityčioti iš verslo arba iš žmonių. Ir liūdniausia, kaip ir minėjau, yra tai, kad kažkokio tai teisinio kelio kovoti būtent su tokiu žmogum praktiškai nėra. Lenkiam pirštus. Žilvinas Butkevičius meluoja antrą kartą. Teisinis kelias ginti savo pažeistas teises yra visada. Man teko būti ne viename procese, aš laimėjau prieš Viktorą Uspaskichą, aš kol kas laimėjau visus teismo procesus prieš Švinių, aš laimėjau prieš futbolo federaciją ir jos tuometinį prezidentą Tomą Danilevičių ir mes padėjome aibei kitų žmonių ginti savo teises. Tai yra, jeigu tu matai, kad žmogus skleidžia netiesą, jeigu tu gali aiškiai pasakyti, kad jis pamelavo, yra teisinis kelias, kaip apginti savo teisę. Problema prasideda, kai tu 2-3 minutes verkšleni, kaip tave kažkas įžeidė ir užgavo, bet tu net negali pasakyti, kurgi yra pasakyta netiesa. Taigi, taip tariant, mes galime eiti teisiniu keliu, teisininkai jau surašė vietas, pagal kurias mes galėtume paduoti Skirmantą Malinauską į teismą arba prašyti iš šios video išimti, tačiau tai yra ilgas varinantis procesas, kuris kainuos labai daug pinigų ir kiekvieną tokią vietą mes galime traktuoti dviprasmiškai. Tai reiškia, ir būtent šiandien noriu
pereiti per tas vietas, kur yra būtent manipuliacijos ir kur kaip ir pagal įstatymo raidę, kaip ir viskas tvarkoja. Bet kiekvienas žmogus puikiai suvokia, matydamas tokią video medžiagą, kas norima pasakyti, kad norima pašiepti, pasityčiasti arba pritemti prie kažkokio norimos nuomonės ir visgi yra bėgama nuo tiesos. Tai pradžiai apie tai, kaip veikia Skirmanto Malinausko verslo modelis. Jaučiu, kad teks apsišarvuoti kantrybę, nes kol kas daug kalbų, bet ne vieno fakto, kur aš sumelavau. Na, o dabar paklausykim, kaip Žilvinas Butkevičius įsivaizduoja mano verslo modelį. Skirmantas Malinauskas, kaip tikriausiai daug kas suprantate, kad tai yra buvęs žurnalistas, dabar išėjęs dirbti ant savęs, kaip būtų madinga sakyti, ir šią dieną jo pajamos yra iš Patreon gerbėjų. Tai ką daro Skirmantas Malinauskas, reiškia, ilgą laiką kūrė video, kurios talpino YouTube'ą, taip pat skatino tos žmonės prisidėti prie jo darbo, taip jis vadina savo sekėjus darbdaviais, tai reiškia, prenumeruoti jo Patreon paskyrą, mokėti pinigus ir taip jis įsipareigojęs yra kurti vis daugiau ir daugiau video. Jeigu pasižiūrėsime statistiką, tai geriausiais laikais, kada Skirmanto Malinausko buvo pikas, jisai uždirbo per mėnesį iš Patreon paskyros daugiau negu 28 tūkstančius JAV dolerių, kas yra tikrai labai stulbinama suma, suprasite, kad tai yra tikrai didžiulis atlyginimas bet kokiam žmogui, kuris gyvena Lietuvoje. Ir ką mes matome, kad kuo toliau Skirmantas juda šito keliu, jo Patreon sekėjų kiekis mažėja ir jo pajamos taip pat mažėja. Tai nuo 28 tūkstančių, bet tai tokia statistika man teko rasti, tos pajamos yra sumažėjusios iki 18 tūkstančių. Vėlgi tai rodo, kad tas turinys galbūt yra netoks, kokio tikisi į auditoriją, galbūt yra netikslus, galbūt yra kažkokių tai netikimų su realybė. Ir vėl visą tai žmonės reaguoja savo pinigais. Tai yra žmonės šiai dienai balsuoja savo pinigais. Tai reiškia, jie remia mažiau Skirmantą Malinauską. Labai įdomi logika, labai įdomus argumentai. Na ir pats svarbiausias dalykas, Žilvinas kalba apie manipuliacijas. Tai štai jūsų dėmesio aš parodysiu, tiesiog dekonstruosiu aiškią manipuliaciją, bet neverkšlensiu kaip jis, o parodysiu viską skaičiais. Taigi jisai kalba apie tai, kad prieš 2 metus mane rėmė daug žmonių ir aš surinkdavau 28 tūkstančius eurų, kuriuos gaudavau ir tai yra labai dėlės pajamos gyvenant Lietuvoje, cituojant jį. Na tai arba jis yra visiškai naivus, arba jisai sąmoningai meluoja ir manipuliuoja, nepaaiškindamas situacijos. Vėlgi, jeigu jūs manote, kad mane pasiekdavo tokia suma, tai jūs taip pat esate toks pat naivus kaip ir Žilvinas Butkevičius. Tuo metu, kai aš gaudavau tokią sumą, mano komandoje buvo 10 žmonių. Dirbu aš, dirbo mano operatorius Darius Janutis, buvo Mindaugas Lapinskas, Nerijus Bliujus, Irma Bogdanovičiūtė, dirbo Raimondas Elencevičius, Ginas Dabašinskas, buvo mano advokatas Karolis Rugys, dirbo mano buhalterė, taip pat dirbo žmogus, kuris tvarkė internetinį tinklalapį. Ir visiems jiem vienaip ar kitaip už jų paslaugas, už jų skirtą laiką man reikėjo sumokėti. Dar daugiau, 20% tos sumos likdavo Patreon ir man taip pat reikėjo sumokėti mokesčius. Tai mane pasiekdavo labai labai maža dalis šitų pinigų. Jisai sako, kad dabar mane pasiekė 18 tūkstančių, tai yra netiesa. Mane pasiekė kartais mažesnė suma nei 18 tūkstančių. Ir tai yra normalu. Taip, mano patronų skaičius yra labai labai nedidelis šiuo metu. Kodėl? Aš atsakymą sau turiu. Aš matau, kiek daug mane žiūri YouTube žmonių ir aš puikiai suprantu, kad tiesiog mačiau, kaip tie žmonės išeidinėjo, kai aš, na pavyzdžiui, daugiau negu 1000 žmonių mane paliko, kai žmonės perėjo iš Patreon į Contribee. Ir aš iš karto pasakiau, kad tai yra netiška, kaip elgiasi Contribee su užsakomosiomis reklamomis ir su spaudimu, kad arba tu išeini, arba tu esi vos ne Rusija remiantis verslas, nors vėlgi iš savo pinigų, ne iš kažko, ne iš kažko kito kišenės, iš mūsų pinigų, tai yra ir iš mano darbuotojų pinigų, mes skiriame daugiau negu 50 tūkstančių Ukrainai. Mes vieną kartą savo visas pajamas, 18 tūkstančių, atidavėme Blue and Yellow. Aš jau neskaičiuoju, kiek mes nuvežėme jūsų surinktos paramos, 6 kartus galbūt važiavom, už tai esu dėkingas. Aš prisimenu, kad pavyzdžiui, padariau epizodą apie Agnę Bilotaitę. Išėjo dalis žmonių dėl to, kad matyt, jie yra konservatorių rėmėjai ir sako, čia Malinauskas dabar su Skverneliu greičiausiai susijęs ir čia mus puola, kam jį remti. Tada aš kalbėjau apie Skvernelio problemas, tu ten Švyniaus anglų kalbos mokytojų ir Buzo vaikų krikšto mama. Tada išėjo turbūt dalis žmonių, kurie sako, žiūrėkit, jis dabar ant Skvernelio čia varo. Tada aš kalbėjau apie Šimašių ir jo bėdas ir tada visi sako, žiūrėkit, čia Laisvės partija puolė, reikia išeidinėti. Ir taip žmonės birėjo, bet man visa tai yra suprantama. Aš puikiai suprantu, kad išėjo dalis žmonių galbūt ir dėl epizodo apie MCapital, bet aš turiu neįtikėtiną prabangą. Aš galiu kalbėti tai, ką aš
mastau, tai ką aš manau apie bet ką ir nebijoti. Aš tiesiog pasižiūriu mėnesio pabaigoje, jeigu dar yra pakankamai žmonių, kurie surenka tuos, na, skiria man tos pinigus ir aš galiu susirinkti pakankamą atlyginimą, kad išsimokėčiau algą savo buhalteriai operatoriui likusiam, na ir su Mindaugu mes dar rašinėjame podcastus, aš sakau, mes galime toliau egzistuoti. Kai tik tai tos sumos pakankamos nebesusirinks, aš tiesiog visiems pasakysiu, na labai atsiprašau, mano karjera čia yra baigta, aš pasilieku YouTube'o kaip hobį ir ieškusi kito darbo. Ir čia nieko nėra keisto, jūs esate visi labai panašioje situacijoje. Kodėl? Todėl, kad aš nesu verslininkas, aš esu amatininkas, aš esu darbininkas, mano darbdaviai yra patronai, aš negaliu sau leisti išvažiuoti į Tenerife, baltų Porsche ir rašinėti video gaudamas iš MLM piramidės dividendus arba ten komisinius kažkokius. Ne, aš sėdžiu čia, aš darau epizodus, nes man tai labai labai patinka, aš turiu laisvę kurti ką tik tai aš noriu, niekas negali kištis į mano turinį, niekas negali manęs spausti, niekas negali manęs gąsdinti ir kol aš tokią laisvę turiu, tol aš esu laimingas, kai tai pasibaigs, kai patrono nebeliks, kągi, o dėl pasitikėjimo, tiesiog paskutinis pastebėjimas, tai pasižiūrėkite, kaip atrodo mūsų kanalo žiūrimumas ir šitų video žiūrimumas, net ir lyginant su gerokai didesniais kanalais. Mes daugelį jų paprasčiausiai lenkiame, paskaitykite komentarus, pasižiūrėkite, kaip žmonės reaguoja. Tai man atrodo, jie paprasčiausiai mato, kai jiem yra meluojama, kai jie yra viliojami į abejotinas schemas, į MLM piramides arba ten pas kažkokius finansinius brokerius ir kai tu sąžiningai, nieko nepardavinėdamas, niekur nemeluodamas, neviliodamas į kažkokias schemas, nebandydamas užsidirbti, netidirbinėdamas reklamdaviam, kai tu su jais sąžiningai kalbi. Tai yra didžiausia vertė. Na ir kol yra žmonių, kurie tokią vertę mato, tol mes išliksime. O aš suprantu, kad kai tokių žmonių nebeliks, galės į savo baltą Porsche atsisėsti Tenerifėje Žilinas Butkevičius, atsidaryti šampano butelį ir sakyti, na pagaliau Malinauskas užtilo ir apie mus niekas nebekalbės. O ko reikia, kad tų sekėjų būtų daugiau? Sekėjams, kaip ir bet kokiam žiniasklaidos versle, tai yra versle, kuris susijęs yra su peržiūromis ir su prenumeratomis ir su kažkokiu tai pinigų surinkimu iš didelės auditorijos, yra svarbu, kad būtų dramos ir svarbu, kad būtų kažkokio tai negatyvo. Jeigu pasižiūrėsime klasikiniu būdu į žiniasklaidą, į visą tai, kas yra transliuojama klasikiniai žiniasklaidoje, tai daugiausia dėmesio susilaukia tokios antraštės, kur yra kažkoks tai negatyvas, kažkas tai nelaimės, kažkokie blogi dalykai, kažkokios tai dramos. Skaičiuokime Žilvino Butkevičiaus manipuliacijas toliau. Ar jūs atkreipėte dėmesį, kas yra rodoma ekrane? Absoliučiai visos naujienos yra apie Sodaitį ir Sigelį. Aš labai atsiprašau, viena vienintelė naujiena yra ne apie tai ir jis skamba štai kaip didžiausia savaitės melai nuo melagingų šaukimų atlikti karinę tarnybą Ukrainoje iki investicinių sukčių atakų. Investicinių sukčių atakų? Kažką labai primena. Niekada. Aš suprantu, kad tai buvo karšta tema, daug žmonių skaitė, žiniasklaida apie tai rašė, bet niekada jokiame portale jūs nerasite, kad visos naujienos būtų skirtos vienai temai. Tai yra, ko jum neparodoma, tai yra pats Butkevičius arba žmogus, kuris montavo video, įsivedė į paiešką Delfi portale Sigel arba Sodaitis, tada išmetė visas susijusias naujienas, jie atsifiltravo tokiu būdu šitas naujienas ir jum rodo tai kaip pavyzdį. Kodėl? Dėl, kad nuo neatmenamų laikų, kada dar vystėsi žmogus, mūsų smegenys yra taip išsivyščios, kad mes labiau reaguojame į kažkokius tai, reiškia, potencialius dirgiklius, kažkokius blogus dalykus, nes tai gali lemti mūsų išgyvenimą, negu į kažką tai pozityvaus. Ir visą tai suprasdamas Skirmantas Malinauskas, esu 100% tikras, kad jisai puikiai tą supranta, kad drama ir įvairiausios negatyvios naujienos, jos labiausiai yra žiūrimos, nes jis ilgą laiką dirbęs yra žurnalistu. Tai reiškia, jisai stengiasi kurti tokias istorijas, kurios būtų labai dviprasmiškos, kurios kurtų daug dramos. Šiame kanale tikrai yra daug dramos, dėl to, kad aš kalbu apie korupciją, aš kalbu apie nusikaltelius, aš dažniausiai kalbinu aukas, nukentėjusius žmonės, kurie nori pokyčių, kurie jaučia neteisybę ir taip toliau. Čia iš tikrųjų ne tas kanalas, kur jum pasiūlys užsidirbti lengvai milijoną, bet prieš tai reikės sumokėti tūkstantį. Bet kai Žilvinas kalba apie dramas, man atrodo, jis pamiršta vieną labai paprastą dalyką. Tai yra, visas jo verslas yra pastatytas ant dramos. Kuo tuo mažiau pinigų investuosi arba iš vis neinvestuosi, tokiu atveju tavo scenarius aiškus. Kol dirbi gerai, ne? Kol nedirbi, tavo gyvenimas baigtas. Kas nors primena? Aš pats asmeniškai palaikiau Skirmantą, kada jisai, ir buvo Patreonas, jis pasakęs, kada jisai kėlė į viešumą tokius dalykus kaip Švinius aferos ir visa kita, kas man atrodo tikrai super dalykas ir tą reikia viešinti. Bet po to, kai jis nusivažiavo ir pradėjo tiesiog
daryti cirką lygio vietoj, man atrodo, kad tai yra nebevalidus darbas ir to nebereikėtų daryti. Ką noriu pasakyti, kad Skirmanto peržiūros mažėja, Patreon paskyros mažėja, na, tai reikia kažkokios dramos. Kiek yra cinikas Žilvinas Butkevičius, kai jam reikia gelbėti savo kailį? Tai prieš epizodą apie M Capital, paskutinis mano epizodas buvo apie Karolį Hveduką, vadinasi, sumuštas iki sąmonės netekimo, tai yra apie žuvusį futbolo žaidėją, kuris kažkada žaidė Lietuvos rinktinėje, buvo Airijos čempionas, buvo Lietuvos čempionas, šitas epizodas pažiūrėtas 133 tūkstančius kartų. Ir aš niekaip nei monetizavau šito epizodo, aš įdėjau savo pinigus, mes nuvažiavom, nufilmavom, apmokėjau operatorius darbą ir taip toliau, dėl to, kad aš mačiau, jog tai yra iš tikrųjų prasminga tema. Tokias temas, štai Žilvinas Butkevičius vadina cirkų lygioj vietoj ir panašiai. Tai man atrodo, kad būtent M Capital yra komedija, lyginant su tomis dramomis, apie kurias aš kalbu kitose epizodose. Na ir štai čia atrado kompanija M Capital, kuri veikia daugybę metų ir tiek, kad mes veikiame galbūt kiek kitokiais principais, ne jau kad yra įprasta versle, bet mes veikiame vėlgi legaliai, mes esame reguliuojami Lietuvos banko, esame legali įmonė veikianti nuo 2009 metų. Kol kas jis neatskleidė nei vieno mano melo ir manipuliacijos, o paskaičiuokite, kiek kartų jis pats pamelavo. Taigi jisai kalba apie tai, kad jo bendrovė, tai yra M Capital, yra reguliuojama Lietuvos banko. Negalvo, kad aš čia kažką šiaip taipinu ar per Facebooką susirašinėju, aš tiesiog rašausi viską, kad po to galėčiau tau pateikti, ką man pavyko įsiaiškinti ir mes kartu galėtume pasižiūrėti, kaip iš tavo esamos situacijos nukeliauti į norimą situaciją, kad pinigų būtų daugiau tiek dabar, tiek ateitė. Ok? Ok. Tai žmonės perka emociją ir perka tai, kas jiem atrodo vertinga ir kieno darbas įrodyti? Mano darbas įrodyti, kad čia yra saugu patikima ir tai galima na, daryti su manimi. Ir vėlgi, aš perku emociją. Kol kas emocijas pasidėkime į šalį, bet jūs čia matote ištraukas iš filmukų, kurie yra rodomi naujai ateinantiems žmonėms. Na, pavyzdžiui, kalba Gintaras Pociūnas, apie kurį taip pat jau daug kalbėta. Ir aš turėjau uždengti, aišku, veidus štai šito online susitikimo dalyvių, bet ten yra iš viso mažiausiai 24 žmonės. Ten kameros persijunginė, tai jau gal netgi daugiau, bet mažiausiai 24 žmonės jo klauso. Na ir čia šalia yra kitas pranešėjas, kurio aš net nežinau, pasakoja, kaip reikia konsultuoti dėl finansinės ateities, kaip reikia pardavinėti emocijas ir panašiai. O štai čia yra M Capital tinklalapis. Na jūs matote tą patį Gintarą Pociūną čia kalbantį ir čia yra nurodoma, kad iš viso Lietuvoje konsultantų M Capital yra 500. Ir dabar dėmesio, stebuklas, atėjome į rekvizitai LT, žiūrime į uždarąją akcinę bendrovę M Capital, na ir galime pasižiūrėti, kurgi tie 500 konsultantų. Šiuo metu bendrovėje dirba 12 darbuotojų, geriausiais jos laikais dirbo 16 darbuotojų. Kitaip tariant, visi tie šimtai konsultantų, kurie ateina iš gatvės, jie nėra M Capital darbuotojai. M Capital juos paima, juos apmoko, pasako, kaip jiem pardavinėti gyvybės draudimą arba privataus kaupimo pensijų sutartis. Taip pat jie yra paleidžiami iš esmės eiti per savo draugus pažįstamus, taip veikia tinklinio marketingo schemos ir piramidės, aš apie tai daug kartų kalbėjau ir nesikartosiu, bet jie neturi darbo sutarčių su M Capital. Tai net jeigu Lietuvos bankas M Capital tiesiog ir reguliuoja, mes kalbam apie 12-16 žmonių, mes kalbam ne apie tuos 100 žmonių, kurie iš esmės veikia kaip individualūs verslininkai. Hei, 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 sveiki verslo rykliai! Būtent finansinių paslaugų pardavinėjimas arba net ir finansinis konsultavimas, tai yra labai jautris rytis ir valstybė sako, čia negali be pasirašymo atėjęs žmogus tiesiog kaip obolius arba kaip kosmetiką platinti štai tokias sutartis, nes tai gali lemti didžiulius nuostolius tokias sutartis įsigijusiam žmonėm, jie turi gauti objektyvią informaciją. Yra labai aiškiai reglamentuota, kas gali dirbti, pavyzdžiui, tokių paslaugų brokeriais arba tarpininkais. Mes esame draudimo brokerių rūmų tinklalapyje, na ir čia yra aiškiai rašoma, skiltyje apie narystę, vadovaujantis Lietuvos Respublikos draudimo įstatymo 165 straipsnio pirma dalimi, draudimo brokerių laikomas asmuo išlaikęs draudimo brokerių kvalifikacijos egzaminą, o vadovaujantis to paties įstatymo ketvirta dalimi, draudimo brokeris prieš pradėdamas draudimo produktų platinimo veiklą privalo tapti draudimo brokerių rūmų nariu, draudimo brokeris turi būti nepriekaištingos reputacijos. Jūs puikiai suprantate, kad niekas jokių brokerio egzaminų nelaiko, tai yra iš esmės žmonės net nelabai supranta, ką jie platina, jie
jam yra paaiškinama, pardavinėk emociją, išgazink žmogų, pasakyk, kad jis neturės iš ko gyventi senatvėje ir jo gyvenimas pasibaigs ir priversk jį pasirašyti sutartį. Tu gausi komisinius, mes gausime komisinius ir mes visi būsime laimingi. Ar tai yra etiškas verslo modelis? Ar tas pats Žilvinas Butkevičius paaiškina tiem surinktiem žmonėm, kokia yra jūsų atsakomybė, jeigu jūs teikiate klaidinančius finansinius patarimus, dėl ko klientas gali patirti nuostolius? Ar jisai pats iš to tiesiogiai gauna finansinę naudą? Ar jisai pats prisiema atsakomybę, jeigu kurie nors žmonės buvo suklaidinti? Yra dar klausimų? Ir kadangi esam pakankamai vieši asmenys, tiek aš, tiek Gintaras, tiek kai kurie mano kolegos, na tai buvo puikus būdas rasti prie ko prisikabinti, nes medžiagos internete yra. Tu negali prisikabinti prie žmonių, kurie nėra vieši. Na, tai būtent Skirmanto atveju tai buvo patogus taikinys sukurti kažkokią tai dramą ir sukurti dar daugiau peržiūrų. Labai trumpai, vėl apie manipuliaciją. Skirmantas Malinauskas savo epizodus daugiausia daro apie viešus asmenis ne todėl, kad aš pasirenku viešus asmenis, o todėl, kad tie asmenys, kurie visuomenė yra svarbus, yra vieši, taip numato įstatymai. Tai yra, jeigu tu esi koks nors kriminalinio pasaulio autoritetas, arba politikas, arba verslininkas, kuris, nežinau, į marias leidžia nuotekas, arba tu esi tas pats vlogeris, kuris turi didelę auditoriją, štai Seimas priėmė tokias pataisas, tu esi viešas asmuo, todėl kad tu esi įdomus visuomeniai ir nuo tavęs daug dalykų priklauso. Tai jeigu apie tave nebūtų įmanoma kalbėti, tu galėtum štai šituo tokia apsauga nuo kritikos labai drąsiai naudotis. Tas pats MCapital galėtų daryti, ką tik tai nori ir niekada niekas jiem pusės žodžio pasakyti negalėtų, nes jie iš karto sakytų, mes esam privatus asmenys. Šiuo atveju aš nedarau epizodų praktiškai apie privačius asmenis, dėl to, kad privatus asmenys, jie dėl to ir privatus, jog jie neturi didelės įtakos valstybėje. Jeigu žmogus dirba kasdienį darbą, jis nėra valstybės tarnautojas, jis nėra Seimo narys, jis nėra kažkoks didelis verslininkas ir taip toliau, be jokios abejonės, jo privatumas yra ginamas kur kas labiau ir nėra apie ką kalbėti iš esmės. Man labai aišku, kodėl Skirmantas Malinauskas daro šiuos video, viskas tvarko yra, tai yra toks jo verslo modelis ir šitą vietoj aš negaliu jo kaltinti, kad jis nori uždirbti pinigų, kaip ir visi mes norim uždirbti pinigų, norim iš to gyventi. Kaip realybė yra, tai Skirmantas iš šios veiklos gyvena tikrai labai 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 gerai. Jis yra vienas įtakingiausių Lietuvos youtuberių, įtakingiausių Lietuvos žurnalistų ir vienas, esu tikras, kad iš turtingiausių žmonių šioje sferoje. Tai yra tikrai žinomas ir tikrai labai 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 turtingas žmogus. O pas mane nėra stopo, aš noriu greit viską daryti, kuo greičiau susirinkti 100 štukų subscriberių. Kuo greičiau viską nusipirkti, kuo greičiau išsikelti save į next levelį. Žilvinui Butkevičiui kažkas pasakė, kad jeigu tu daug kartų kartosi, toks juodasis PR-as, koks nors specialistas, kad Skirmantas Malinauskas labai turtingas yra vienas turtingiausių Lietuvos žmonių, na tai kiti pagalvos neverta jo remti, jis čia matyti yra visko pertekęs ir galima susikoncentruoti kitus dalykus. Aš tikrai neverčiu nieko manęs remti, bet aš tiesiog noriu pasakyti, kad tai, ką kalba Žilvinas Butkevičius, yra paprasčiausiai melas. Jisai prideda, aš esu įsitikinęs, jeigu tokio tikslumo yra jo finansiniai patarimai, dalinami seminaruose ar kažkur kitur, na, galite pasidaryti išvadas patys. Beje, aš nenoriu tuščiai kalbėti kaip Žilvinas Butkevičius ir nors tai yra smulkus epizodas, bet jis labai gerai iliustruoja, kaip meluoja kita pusė, tai aš tiesiog nuo savo jaunų dienų, tai yra kai dirbau žurnalistu, kai pradėjau dirbti žurnalistu antram kurse valstybiniai mokesčių inspekcijai, kiekvienais metais, jau daugiau negu 20 metų, pateikiu asmens pajamų ir turto deklaraciją. Pirmiausia, kai buvau vienas savo asmeniškai teikiau, na, kai sukūriau šeimą, susitokiau, tai dabar mes teikiame šeimos turto ir pajamų deklaraciją. Na ir aš tiesiog nuėjau į valstybinės mokesčių inspekcijos puslapį, susiradau savo paskutinių metų, tai yra naujausia deklaracija. O jūs žinote, deklaracijose, kas deklaruoja, tą irgi labai gerai supranta, reikia nurodyti viską. Tai yra tavo pinigai banko sąskaitose, tavo grynieji pinigai, vertybiniai popieriai, kokie nors meno kūriniai, nekilnojamas turtas, automobiliai ir taip toliau. Žodžiu, man buvo labai pačiam įdomu. Tai kiekgi mes to turto užgyvenome su žmona štai per visą tą laiką, kiek jis yra vertas, kaip jūs manote, kokia tai suma? Na, aš manau, kad visiems smalsu, todėl aš tą sumą įvardinsiu labai tiksliai iki paskutinio euro. Mūsų visas valdomas turtas kainuoja 154 011 eurų. Ir aišku, kad didžioji to turto dalis yra štai šitas butas, kurį aš nusipirkau 2010 metais. Tuo metu aš nebuvau nei premjero patarėjas, nei vlogeris, aš buvau žurnalistas. Mes su žmona pasiėmėm paskolą. Tai yra tikrai žinomas
ir tikrai labai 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 turtingas žmogus. Prakeiktas managis. Dabar pažiūrėkime, ar tai, ką jis analizuoja, ar visgi yra tiesa. Tai Skirmanto teiginys, labai skambi frazė, kad tiesa yra svarbu, yra, na, priešingybė tam, ką jisai daro iš tikrųjų. Kodėl man esu tikras, kad Skirmantui nėra svarbu tiesa? Dėl to, kad kai Skirmantas įdėjo patį pirmą video, aš pakviečiau, reiškia, Skirmantą pasikalbėti ir pakviečiau pasidalinti vietomis ir parodyti, kur visgi yra klaidinga informacija ir kas netitinka tikrovės. Tai Skirmantas nesutiko to padaryti. Aš įsivaizdavau, kad, na, parašiau jam laišką, kad Skirmantai, parašiau visų pirma komentarą, kad Skirmantai kviečiu pasikalbėti, nes matau, kad yra daug netitikimų jūsų paruoštoje medžiagoje, visgi jūs nepaklausite mūsų, tai yra to šalies, kurią jūs kaltinate įvairiausiais dalykais, jūs net nepaklausite, ar tai yra tiesa, ar ši medžiaga yra tinkama. Reiškia, į mus visiškai nebuvo kreiptasi jokia forma pasitikslinti, ar ta medžiaga, kurį jisai surinko, visgi yra tiksli ir validi. Dabar mes pasiekime vieną įdomiausių šio epizodo vietų, bet čia aš paprašysiu jūsų dėmesio, nes gali būti sudėtinga susekti tam tikrus dalykus. Aš 4 metus profesionaliai dekonstruoju melą. Iš esmės, toks yra šito kanalo tikslas YouTube, toks yra mano darbas. Tai jūs pamatysite, kaip ir M Capital, ir Žilvinas Butkevičius yra pagaunami tiesiog už rankos meluojantis, ką jie kalba viduje, ką jie kalba su jumis, kaip tai skiriasi, ir jūs visą tai suprasite. Bet dabar leiskime Žilvinui Butkevičiui pabaigti, patogiai įsitaisykite ir paklausykite. Skirmantas atrašė labai didelį laišką, kad neva tai M Capital organizuotai puola jį ir kad neva tai siekia susidoroti su juo ir padaryti dar įvairiausius dalykus. Šito vietoj man pasirodė, kad žmogus tiesiog įsivaizduoja, kad susidurinėja su kažkokiu nusikalstamu pasauliu ar dar su kažkuo, tai kokiu intencijų mes visai neturėjome. Ir tam laiške jis labai aiškiai išdėsto, kad jis netgi nori ir skatina mus paduoti jį į teismą, kreiptis eiti teisiniu keliu. Ir iš to laiško jūs puikiai suprasite, jeigu norėsite sustabdyti tą video ir paskaitysite, kad tai yra žmogus, kuris siekia iš esmės sukurti, ne ieškoti tiesos, o sukurti kažkokią tai dramą, sukurti dar daugiau peržiūrų, sukurti daugiau epizodų, turėti dar daugiau dramos ir peržiūrų, tai yra toks jo pagrindinis tikslas. Tai vėlgi, aš nenorėjau tada veltis į susirašinėjimą ir tiesiog galvojau, ai, pamirškime. Bet vėlgi, šio antras video, tai teko nepamiršti. Čia yra dar vienas labai įdomus triukas. Dabar sekundė, kiek iš jūsų susistabdė video ir pasiskaitė mūsų susirašinėjimą su Žilvinu Butkevičiu? Aš manau, kad labai mažai žmonių. Ir todėl aš kiekvieną kartą, kai aš darau epizodą, aš jums pažodžiui pacituoju ir nurodau šaltinį, ką aš cituoju. Jeigu tai yra straipsnis, kur jisai atsirado, kada jisai atsirado, kokia antraštė ir taip toliau. Žilvinas Butkevičius kalba vieną, nors mūsų susirašinėjime yra visai kiti dalykai. Štai čia yra mano pilnas atsakymas Žilvinui Butkevičiui, kuris buvo išsiųstas, kaip jūs matote, gegužės 1 dieną, šių metų 11 valandų 5 minutės. Ir jis yra niekaip neredaguotas, niekaip nekeistas, jūs galite susistabdyti ir pasiskaityti. Ir aš rekomenduoju tai daryti, jo viso necituosiu, nes tiesiog žmonėm nusibos klausyti. Čia pagrindinės vietos yra tokios. Aš pradedu nuo to, kad aš pasakau, jog M Capital prieš mane pradėjo puolimą, aš jį matau, aš jį jaučiu ir aš jį vertinu ne kaip kažkokius atskirius veiksmus, o kaip kryptingą M Capital veiklą, siekiant keršyti už argumentuotą, pagrįsti ir visuomenės interesus atitinkančią kritiką. Taip pat rašau, kad priminsiu, kad aš pats nesusijęs nei su M Capital, nei su jos konkurentais, jau 4 metus darau panašius video panašiomis temomis. Taip pat aš nurodau, kad iškelta tema yra labai reikšminga, o jūs ir toliau niekaip nepagrindžiate savo teiginių apie mano melą, nors juos nuolatos kartojate. Na ir aš čia nurodau tuos teiginius pavyzdžiais konkrečiais. Taip pat aš atsisakau dalyvauti Zoom pokalbiuose, jūs tuo suprasite, kodėl, aš jums tai akivaizdžiai parodysiu. Tačiau aš pasakau, civilizuotai yra kelias, kaip pateikti savo pretenziją, jeigu aš kažkur kažką supainiau. Tai yra pirmas punktas. Tiksliai nurodykite, kokia pateikta informacija jūsų manimu netitinka tikrovės. Antras dalykas, įsitikinkite, kad rašote apie konkrečius faktus, o ne apie nuomonę. Trečias dalykas, aš ir mano advokatas įvertinsime jūsų pretenziją ir atsakysime. Ketvirtas dalykas, jeigu kur nors įsivėlė klaidų, tuo labai abejoju, jas ištaisysiu kitame video, kaip tai numato teisės aktai. Jeigu klaidos būtų esminės, aš ištrinčiau epizodą. Taip jau esu vieną kartą daręs, savo sprendimu, niekas manęs nevertė, bet mačiau, kad padariau klaidą. Klaidas taisyti yra normalu. Šiuo atveju turėjau progą ne kartą pasižiūrėti savo video ir neradau vietų, kurios man keltų abejonių.
abejonių. Jūs matote, kad tai yra labai išsamus ir labai dalykiškas atsakymas jam. Aš nurodau, kad prašau, pateikite informaciją, kur aš esu neteisus, aš pabaigiu laišką sakydamas, kad nereikia mane spausti, kuo jūs mane labiau spausite, tuo aš turėsiu daugiau motivacijos priešintis tokiam spaudimui, tai aš priešingai, aš nesiūlau eiti į teismą, aš sakau, kad aš to nenoriu, bet aš to nebijau. Na ir mano turbūt vienintelė klaida čia yra, kad nereikėjo tiek gaišt laiko ilgai atsakinėjant Žilvinui Butkevičiui, jeigu ateityje jūs su juo bendrausite, tai vėlgi žmogui bus paskui viešai labai sudėtinga viską skaityti ir cituoti tiksliai, jisai iškraipys tai, ką jūs rašote, geriausia vienu sakiniu atsakinėti arba neatsakinėti iš viso. Kodėl aš su juo nesutikau eiti į kažkokius Zoom pokalbius ir panašiai? Nes po pirmo mano pasirodžiusio video aš jau žinau tikslią informaciją iš Uncapital vidaus, kad ten yra organizuotai bandoma spręsti komunikacinę krizę. Tai yra, jie sėdi ir tarėsi, kaip man pakenkti. Ir jie nutarė, kad reikia viešinti mano uždarą nuorodą, tai yra mano Patreon video, na ir visai kaip iš manęs tyčiotis. Ir jie galvoja, kad tokiu būdu jie man labai pakenks, labai daug žmonių išeis ir taip toliau. Kai jie pamatė, kad rezultatas yra priešingas, kad žmonės kaip tik palaiko mane, o ne juos, tada jie pakeitė savo strategiją ir sako, dabar mes visą tai ištrinsim, užblokuosime YouTube, užčiaupsime Malinauską, kai ir tai nepavyko, nes YouTube'as aiškiai pasakė, kad aš nepažydžiau jokių taisyklių sąžiningo naudojimo, citatų, informacijos ir taip toliau. Tada jie tiesiog galvoja, galbūt viskas užtils, galbūt viskas nurims, ir kai aš išleidau šitą epizodą, aš puikiai supratau, kad jokio geranoriškumo iš jų pusės nebus. Tai yra, tas pokalbis bus panaudotas vėliau galbūt kažkokiem klientams siunčiant ir taip toliau, bet kuriuo atveju jisai bus viešas, o eiti į viešą diskusiją, reklamuojant tą patį Butkevičių arba suteikiant jam štai tokią garbę, kad aš čia sėdžiu ir kažką tai teisinuosi prieš jį, aš tikrai nežadu to daryti, beje, aš esu ne kartą kviestas to paties Žilvino Butkevičiaus, seniai, kai tik tai aš pradėjau savo karjerą YouTube, čia, kai aš susikūriu savo Patreon paskyrą, į jo podcastą. Ir aš tuo metu taip pat nejau, nes aš žinau, kas tai priveikėjęs. Tiesiog atsisakiau. Tai šiuo atveju nematau jokių priežasčių savo sprendimo keisti. Ir dabar jūs galbūt paklausite, tai Skirmantai, tu paranojikas. Taip iš tikrųjų nėra. Pažiūrėk, žmogus šypsosi. Jisai savo saulėtoje Ispanijoje sako, kad su tavimi nori pasikalbėti, o tu atsisakai. Tai nereikia manim tikėti. Aš siūlau, paklausykime, ką kalba Mcapital vadovai su Mcapital konsultantais uždarose grupėse, kai mes negirdime, kas ten vyksta iš tikrųjų ir ką paskui jie su šypsena papasakoja mum. Štai čia yra Gintaro Pociūno įrašas grupėje, kurioje yra surinkti Mcapital konsultantai. Jisai rašo Everyone svarbu dėl Malinausko. Gintaras Pociūnas, mes jau matėme jį šiame epizode, kuris į valstybę ir darbdavius vadina epizdukais, bet prieš tai mes matėme jo auksinės išvalgas apie tai, kaip nesvarbu, kada tu ateisi į tinklinio marketingo piramidę, pirmas ar paskutinis, labai stenkis ir turėsi vienodą rezultatą, na, žodžiu, kliedesiai. Bet pasižiūrėkime, ką jis čia rašo. Paskutinis taurės lašas buvo pripildytas, kova prasideda ir mes ją laimėsime. Malinausko tikslas šiuo atveju paprastas – šmeišti, kurstyti, daryti dramą ir taip susirinkti savo naujų žiūrovų ir Patreonų. Ir jam iš tiesų yra svarbu spręsti realias problemas, kurios padėtų žmonėms – čia turbūt pirmas žodis turėjo būti ar vargiai. Čia labai trumpai pasvarstykime. Na pavyzdžiui, kokia žmonėm nauda iš konkrečiai mano video apie Mcapital. Mažų mažiausiai, kai jie pasižiūrės šituos video, jie pasidarys keletą išvadų ir bent jau paklaus, jeigu pas juos kažkas ateis iš Mcapital siūlyt investicinį gyvybės draudimą arba pensijų sutartį, kaupimo, jie tiesiog paklaus. Žiūrėkite, o pirmas dalykas, kokia yra jūsų kvalifikacija? Ar jūs man galite parodyti ne vien tik tai kompensos draudimą, bet tiesiog parodyti visų Lietuvoje veikiančių kompanijų pasiūlymus, kodėl vieni yra geresni, kiti yra blogesni, kokios yra administravimo išlaidos ir taip toliau, kokie yra rezultatai. Jisai, pavyzdžiui, paklaus, o jūs kokiu būdu atsiradote pati Mcapital? Ar jūs tenai dirbote, ar jūs esate tiesiog žmogus atėjęs kažkur iš gatvės? Koks yra jūsų išsilavinimas? Jisai žinos, kad jisai nėra konsultuojamas, kad tai nėra nemokama konsultacija, o tai yra pardavimai. Jisai paklaus, ar jūs konkrečiai pardavinėjate šių kelių įmonių produktus, ar jūs vis dėlto atėjote man suteikti objektyvinį informaciją ir kodėl tada aš juos negirdžiu ir taip toliau. Žodžiu, žmogus žinos, kaip elgtis. Kita vertus, pavyzdžiui, tie žmonės, kurie galvoja jungtis į Mcapital, jie irgi daug dalykų žinos, kad jeigu jiem pasiūlys, pavyzdžiui, patiems įsigyti šitos produktus, na ar pagalvos, ar tikrai verta tai padaryti. Jeigu jiem pasiūlys atsivesti artimuosius, kuriuos nori traukti lygiai taip pat į investicinį gyvybės draudimą ar privatų pensijų kaupimą, vėlgi klausimas turėtų būti, ar iš tikrųjų aš noriu dabar, kad mano
mama arba mano tėtis arba mano brolis ar sesė ar draugas sudarytų sutartį su šituo konsultantu, o ne su manim. Ar ne? Kokia yra mano atsakomybė? Ar aš iš tikrųjų galiu šitą veiklą užsiimti? Ar aš nemeluoju žmonėm kalbėdama tik tai apie vienos arba kalbėdamas tik tai apie vienos įmonės draudimą ir aibė kitų dalykų. Žodžiu, žmonės pradeda kelti klausimus, kurie išskaidrina situaciją, kurie jiem leidžia nepadaryti kvailų sprendimų. Tokia yra mano video vertė. Už tuos video žmonės nemoka, jie yra visiškai nemokami, čia nėra jokių nuorodų į kokius nors ten brokerius internetinius ir taip toliau. Dabar kokia nauda yra iš Gintaro Pociūno video? Kai tu ateini pasižiūrėti video, kur tau yra sakoma, žiūrėk, nueik nusipirk ETF, čia yra nuoroda, aš iš tos nuorodos gausiu pinigus, o kokie ten yra administravimo mokesčiai, kokios ten yra rizikos ir panašiai, apie tai praktiškai net nekalbama, ar ne? Tai yra ne konsultavimas, o pardavimas. Ok, jeigu visą tai padarysit, iškomunikuosit visą šitą istoriją, pardavimas jau jūsų rankos. Gal kažkada rūpėjo, kol nesusisuko galva ir tiesa tapo nebe tokia jau tiesa, o tiesiog biznis. Pagal jį, darant šį video, jis užtruko visą 1 valandą informacijai susirinkti ir neturi abejonės dėl informacijos tikslumo. Tokius ir panašius dalykus mes panaudosime atsakymuose į jo video. Aš labai ilgai galvojau, iš kur šitą nesąmonę Gintaras Pociūnas ištraukė. Na, jūs tiesiog patys suprantate, kad neįmanoma padaryti jokio valandos epizodo, jeigu tu informacijos analizai skiri valandą. Tiesiog tai yra absurdas. Dėliojam visą atsako planą ir komunikaciją. Bus ir video, ir straipsniai, ir podcastai, ir kita vieša komunikacija. Įsivelsim į komunikacinį karą, todėl prisisekite diržus. Malinausko tiesa, kabutėse, jau ne kartą svyravo anksčiau. Jo auditorija jau skaldosi, o dabar susiruos dar labiau. Svarbu, kad mes išliktume vieningi, kaip kad buvo visados. Žinot, naudodamas iš vienybės akimirką noriu tau padėkoti, kad mane pakvietė. Kadangi jis nuolat trina komentarus, renku informaciją atsako video. Jeigu bendrausite su klientais, kurie patys su jumis susisieks, arba turit fainų klientų, su kuriais puikiai sutarėt, ir jie yra sąmoningi šiai situacijai, galit paprašyti, kad parašytų komentarą nuo savęs apie realią su enos, nes štai tai prašo žodį Gintaras Pociūnas, teigiamą patirtį su mūsų įmonė. Su jumis mes jį nufotkinsim, nes Malinauskas trina visus komentarus, kurie nėra susiję su jo tiesa. Vieną komentarą prisegu, jo nebėra, jis ištrintas. Čia aš supratau, koks yra Gintaro Pociūno bukumo lygis, bet aš siūlau nesivelti emocijas ir tiesiog dekonstruoti eilinį jo melą. Beje, atkreipkite dėmesį, jis meluoja ne tik tai žmonėm, kurie žiūri jo video, bet jisai meluoja net ir savo konsultantam. Štai čia yra komentaras, kurį jisai prikabina. Taigi, Martina Miliaskaitė rašo, Skirmantai, ar jūs pažiūrėjote bent vieną M-Capital seminarą? Negaliu klausyti šito epizodo, siutas ima. Dabar aš noriu atkreipti jūsų dėmesį. Šitas komentaras yra ne tik, kad neištrintas, bet aš labai išsamei jį atsakiau, paspaudžiau patinka, paspaudžiau širdutę. Taigi, aš atsakau Martinai. Martina, negalit, tai nežiūrėkit. Apie M-Capital darau jau 2 epizodą. Esu visą valandą nagrinėjęs tik jų finansinius patarimus. Atkreipiu dėmesį, aš čia sakau, kad aš esu padaręs 1 valandos epizodą, kur nagrinėju jų finansinius patarimus. Tą epizodą padaryti man užtruko 3-4 dienas. Tačiau Gintaras Pociūnas pasiema šitą mano citatą ir jisai sako, kad aš vos 1 valandą užtrukau nagrinėdamas jų finansinius patarimus. Štai taip veikia šito žmogaus smegenis. Toliau. O dabar pasidalinau tuo, kaip viskas atrodo iš vidaus. Tai man papasakojo ne vienas žmogus, todėl neturiu abejonės dėl informacijos tikslumo. O kas jums nepatinka konkrečiai, sunku iš komentaro pasakyti. Beje, epizode paminėjau keletą pavyzdžių iš jų seminarų ir sakiau apie bananas finansinės tiesas, kurios kažkam gali tikti. Tik tikslas tokių seminarų kiek kitas. Štai čia yra mano epizodas M-Capital piramidės viduje. Na, jūs matote, kad prieš 13 dienų jis pasirodė, 772 komentarai iš viso, na ir beveik 6000 patiktukų. Tikrai tų komentarų yra daug, jie yra vertingi, visada verta paskaityti, beje, tiem, kurie vengia komentarų, pavyzdžiui, štai rašo mergina, yra jos nuotrauka, prieš 10 metų svetimos gėdos jausmo persmelkta, pabėgau iš Butkevičiaus monologo ir išmokau neįkainomą pamoką. Jeigu susilaižęs, kostiumuotas dėdė tau nepajėgė 2 sakiniais paaiškinti savo darbo esmės ir vertės, bėk. Dar vienas komentaras, vėlgi su nuotrauka, Mantas Liekis, pagaliau, milijonieriai. Pamenu, jau buvau apsiskaitęs investavimo temoje, mane konsultavo vienas iš konsultantų, matematiškai jam išskaičiavau strategiją, kurią pasirinkčiau, kad gaučiau didžiausią naudą. Pasakė, sorry, mums irgi reikia uždirbti. Lol. Žiūrėkit, aš suprantu, jūs kaupiat būstui, bet ar euras per dieną jums reikšminga suma? Ir darot pauzę.
Euras per dieną. Nu, dažnas atsako, kad ne. Ir jeigu sako, žiūrėkit, euras per dieną tai yra 30 eurų įmoka. Jūs galite šiandien pradėti su 30 eurų įmoka, būsit mano klientų bazėje, aš jūs prižiūrėsiu ir kai nusipirksit būstą, mes tada įmokas padidinsim. Puikus pasiūlymas. Bet yra ir visiškai kitokių komentarų. Na, pavyzdžiui, Laurinas Navarskas rašo, nebeturi jau iš ko burbulus pūsti, žmonės jis naudojasi jūsų patiklumu. Na ir aš pasieškau, kas yra Laurinas Navarskas, galvojau, gal M-Capital konsultantas, ne, pasirodo, kad tai yra priekeivis žmonėmis. Verslas yra verslas. Na pavyzdžiui, prieš 13 dienų Gediminas Šumskas rašo tokį komentarą, į kurį aš atsakiau. Labai įdomu, Skirmantai, kiek tiksliai žmonių dirbusių M-Capital apklausėte ir kiek neapklausėte. Kodėl nepasakote tiksliai, tyrėjau, paimkite, palyginkime, tarkim, 20 iš 2 tūkstančių, nors tiksliai nežinau. Čia jūs tyrimą atliekate ir gausite, kad jūsų nuomonė reprezentatyvi 1%. Kokią M-Capital dalį čia reprezentuojate? Prašau atsakyti, vlogeriai jūs. Dar kartą, aš ne sociologinį tyrimą atlieku, man reikia 20 ar 200 ar 2000 šaltinių, jeigu aš turiu kad ir 10 šaltinių, bet jie nepriklausomi ir pasakoja man vieną ir tą patį, aš puikiai suprantu, kad ta informacija yra patikima. Logiška. Taip pat prieš 13 dienų yra parašytas ir neištrintas Žilino Butkevičiaus komentaras. Jis yra ilgas, nematau prasmės jo skaityti, nes kartosis tie patys argumentai kaip ir video, kurį mes žiūrime. Na, bet jis rašo, smagu, kad atsiranda žurnalistų, kurie domisi tinklinio marketingo veikla ir šviečia visuomenę. Aš matau, kaip smagu, kiek buvo pastangų įdėta, kad šitas video būtų ištrintas. Na, bet tiek tos, aš atsakiau Žilinui Butkevičiui, faktas, kad jo komentaras yra. Tai dabar klausimas, ar aš trinu komentarus? Ne, aš komentarų netrinu, bet aš blokuoju asmenis, kurie peržengia ribas ant mano Facebook arba ant mano YouTube sienos. Tai yra, aš negaištu laiko paskui kiekvieną bėgioti, atsakinėti arba trinti komentarus žmonių, kurie ateina tiesiog, na, dergtis. Tai šiuo atveju, kas atsitiko su merginos rodytos komentaru? Vėlgi, kol komentaras buvo visiškai tinkamas, aš jį atsakiau, jisai kabėjo, tačiau aš pavažiavau šiek tiek žemiau ir aš pamačiau, kad ta supykusi mergina, kuri negali, kaip cituojant ją žiūrėti mano epizodų, staiga pradeda rašyti, kaip aš esu nevertas paramos, kad žmonės turi trauktis, kad jinai buvo mano patronė, bet po epizodo apie M-Capital ir po epizodo apie Viadą jinai nutraukė tą paramą ir taip toliau. Remti ar neremti, pykti ar nepykti yra kiekvieno asmeninis pasirinkimas, bet man klausimas, ką aš turėčiau tokiai merginai atsakyti. Aš turėčiau sakyti, atsiprašau už savo epizodą, daugiau taip nedarysiu, sugrįžkite. Ne, aš net negaištu laiko. Aš paprasčiausiai paspaudžiu mygtuką Hide User from Channel. Tai yra, Facebook'e tu gali užblokuoti asmenį, jis tavęs daugiau nebematys, jam ramu ir tau ramu. Na, o YouTube'e aš negaliu padaryti taip, kad asmo nematytų mano epizodų, bet jisai nebegali daugiau komentuoti, jo komentarai nėra rodomi, na ir ten atsiranda kiti apribojimai jam, pavyzdžiui, video nėra indeksuojamas, tai jisai turi specialiai susirasti mano video tam, kad jį pasižiūrėtų. Tai šiuo atveju aš taip darau pakankamai dažnai, jeigu asmo ateina ir vieną kartą peržengia ribas, aš jam neduodu pasitikėjimo kredito, kad jis kitą kartą taip nedarys. Netikiu. Aišku, Gintaras Pociūnas niekur konteksto nepaaiškino, niekur neparodė tikrojo komentaro, dėl kurio ši mergina buvo užblokuota, dar daugiau jis iš šio komentaro, į kurį aš atsakiau, pasiėmė mano frazę, visiškai iškraipė kontekstą, visiškai pakeitė šitos frazės mintį, tai yra, kad aš valandos epizode nagrinėjau M-Capital veiklą, jisai ir patarimus finansinius, jisai sako, tik valandą skiria M-Capital nagrinėjimą Malinauskas, žodžiu, jūs patys matote, ką jie daro ir koks yra jų informacijos patikimumas. Žinutė nuo direktorius. Ir štai ką jinai rašo. Šiandien išėjo antra Malinausko laida apie tinklinio marketingo veiklą, kur be konteksto yra minimas M-Capital veiklos modelis. Būtų įdomu sužinoti, koks čia papildomas kontekstas reikalingas, nes būtent aš ir parodžiau kontekstą. Pirmiausia, aš paaiškinau, kas yra tinklinis marketingas, kas yra MLM piramidės, kokios jos veikia Lietuvoje ir štai šiame kontekste aš paaiškinau, kas yra M-Capital. Visas kontekstas pateiktas, kaip ir rašoma, tai yra antras epizodas. Malinauskas savo laidoje apžvelgė ne tik mūsų, bet ir kitų bendrovių veikiančio tinklinio marketingo modelių principą. Tai daro neprofesionaliai, nes nėra apklausęs nei vieno dalyvio. Tai yra absoliutus melas, aš remiuosi būtent patirtimi žmonių, kurie dalinasi šitą informaciją ir jūs negalite prie nieko prisikabinti, nes jis yra visiškai teisinga. Tai yra jo šališka asmeninė pozicija, kurios nereikėtų vertinti rimtai. Na ir dabar dėmesio.
Norėtume, kad laikytumėtės mūsų pozicijos socialinėje erdvėje ir kitoje viešoje komunikacijoje, nereikšti savo nuomonės ir nesivelti į diskusijas ir komentarus, kaip buvo daryta praeitą kartą. Tai yra, direktorė pripažįsta, kad praeitą kartą lygiai taip pat buvo tiesiog organizuotas puolimas, kai štai visi žmonės tiesiog atėjo užsipulti mane, na, o kai paaiškėjo, kad tai nesuveikė arba suveikė lygiai priešingai, tada jie pakeitė taktiką. Operacija nutraukta. Atsitraukiam. Skirmanto Malinausko tikslas – surinkti kuo daugiau peržiūrų, todėl tie, kas nori pažiūrėti epizodą, galite tai padaryti, atsisiuntę jį čia. Nuorodą, tai yra direktorė MCapital pavogė mano turinį ir dabar jį platina tarp savo konsultantų. Tam, kad jie neteitų ir nepasižiūrėtų šio turinio pas mane. Aš galvoju, ar teisininkai ją konsultavo štai dėl šito dalyko. Aš čia kalbu ne apie ištraukas, ne apie kažkokius viešus komentarus, o apie viso mano video vagystę. Teisininkai ir komunikacijos specialistai Vaidotas Monika, šiaip nežinau, kas yra Vaidotas ir Monika, aišku, kad tai paaiškės, man atrodo, kad žmonės po tokios komunikacijos vargu bau ar bet kurioje save gerbiančioje įmonėje suras savo vietą ateityje. Tikrai aš to nelinkiu, nesu piktas žmogus, bet taip tvarkyti komunikaciją, tai yra kaip bandyti benzinu gesinti degantį laužą. Dirba toliau ties šiuo klausimu. Šiuo metu vertiname galimybės tiek teisiniams veiksmams, tiek dėliojame tolimesnę išorinę komunikaciją. Galimybės teisiniams veiksmams pirmiausia yra mano pusėje, nes aš aiškiai parodau, kiek jūs paskleidėte melo, tai yra organizuota melo kampanija, jūs nei karto dar nepateikėte man jokios pretenzijos, kur nurodytumėte, kur aš esu neteisus, meluoju arba klystu. Visa tai, ką aš kalbu, aš galiu pagrįsti, yra video, yra susirašinėjimai, jeigu mes atsidurtume teisme, jūs ten tiesiog pralaimėtumėte, būtent todėl jūs bijote eiti į teismą, būtent todėl jūs suprantate, kuo visa tai pasibaigs, na ir tenka įrašinėti štai tokius apgailėtinus video, kaip Žilvinas Butkevičius. O apie kokius straipsnius, podcastus ir video Gintaras Pociūnas kalba, man bus labai įdomu pasižiūrėti. Skirmantas atrašė labai didelį laišką, kad neva tai MCapital organizuotai puola jį ir kad neva tai siekia susidoroti su juo ir padaryti dar įvairiausius dalykus. Šito vietoj man pasirodė, kad žmogus tiesiog įsivaizduoja, kad susidurnėja su kažkokiu nusikalstamu pasauliu ar dar su kažkuo, tai kokiu intencijų mes visai neturėjome. Turim tai? Na ir toliau rašoma, ką daryti ir ko nedaryti. Pirmiausia, ko nedaryti – nesidalinti šiuo įrašu su klientais, šeimos nariais ir draugais. Tikslas – nedidinti pežiūrių, nekomentuoti grupėse savo pozicijos, nespekuliuoti informaciją, kurios nežinote, pirmiems nerašyti ir neskambinti savo klientams. Ką daryti? Sulaukus skambučio, paaiškinti klientams situaciją ir nesiteisinti, jei reikia, po pokalbio galite išsiųsti žinutę, bet tik po pokalbio, o ne patiems aktyviai. Šitas pimpašilpis ant mūsų produktų užkabino piratų etiketę. Ką mes darysime? Man tai labai aiškiai parodo, kokiais principais veikia šita konsultantų kompanija. Beje, jūs puikiai suprantate, kad tą vidinį susirašinėjimą aš irgi gavau iš žmonių, kurie supranta problemą ir man jį atsiuntė iš tų žmonių, kurie priklauso MCapital, kurie yra aktyviai konsultantai ir priklauso šitai grupiai. Tai jiem yra sakoma, žiūrėkite, neatsakinėkite klientams į klausimus, tiesiog išsiųskite žinutę šabloninę, kurią mes jums surašėm ir tai išspręs problemą. Tai pirmiausia, aš kreipiuosi į klientus. Problemos, jūsų problemos tai neišspręs. Jūs privalote uždavinėti klausimus, svarbiausia, jūs juos privalėjote uždavinėti per pirmą susitikimą. Visiškai nesvarbu, kas pas jūs atėjo, jūsų draugas, jūsų kaimynas, jūsų koks nors bendradarbis ar panašiai. Jeigu jums yra siūlomi tokie dalykai kaip ilgalaikiai finansiniai įsipareigojimai, jūs turite išsiaiškinti viską. Pirma, padaryti pardavimus tėvams. Ir tada, kai padarot pardavimus tėvams, grįžti prie vaikų ir sakyti, iš valstybės gaunant po 70 eurų, reikia vaismedžių sodus auginti ir vaikams, ne, kad būtų pinigų, kai jie užaugs. Mokslams tęsti, būsto kreditui, automobiliui ar dar kažkiems dalykams. Ne? Ir istorija, kurią aš labai dažnai naudoju kalbantį su tėvais, ne, ypač tokie, kurie būna labiau pohuistai, kad ai, čia viskas bus gerai. Ne? Tai aš su tėvais kalbuosi labai paprastai. Sakau, mėly mano tėveliai, įsivaizduokit, kad jūs esat pilotai. Ne? Jūs kartu, vyras žmona, pilotuojat lėktuvą. Ne? Jūsų vaikas arba vaikai yra keleiviai. Ne? Jeigu keleiviai kažkas atsitiko, ką daro lėktuvo pilotai? Vienas pilotuoja, ieško artimiausio taško, kur galėtų nusileisti ir nutupdyti lėktuvą. Ne? Kitas pilotas eina žiūrėti, kas dedasi orlaivyje, ne, padeda tam vaikui, ne, tam keleiviui. Ne, ir galiausiai lėktuvą nutupdo, nes yra du pilotai, vienas kitam padeda ir išgelbsti keleivius. Ne, padeda savo vaikams. Ne. Jeigu kažkuriam iš pilotų kažkas atsitinka, skrendant lėktuvui ore, ne,
Kaip tada su lėktuvo nutupdymu? Mūsų smegenys yra taip išsivyščios, kad mes labiau reaguojame į kažkokius tai, reiškia, potencialius dirgiklius, kažkokius blogus dalykus, nes tai gali lemti mūsų išgyvenimą, negu į kažką tai pozityvaus. Čia kažkas visai neseniai kalbėjo, kad man yra labai svarbi drama. O mes čia kalbame, kaip bus nutupdytas lėktuvas. Pirmiausia, aš atsiprašau visų, nes klausydami šitų dalykų mes visi tapome kvailesni. Tai yra tokia neįtikėtina nesąmonė ir toks marazmas, kad tiesą pasakius, tai deformuoja mūsų mąstymą ir mes einame į kažkokius keistus labirintus, bet paklaidžiokime juose, aš tikrai nieko prieš. Tai pirmas dalykas pati analogija, jeigu yra du pilotai, tai vienas pilotas visada lėktuvo nutupdys. Tiesiog visiškai nevykusi, bet pažiūrėkite, kas yra daroma. Tai yra tiesiog gazdinama. Žiūrėkit, lėktuvas nukris, jūs ten visi užsimušite ir panašiai, reiškia, jums reikia iš karto pulti ir drausti savo gyvybę investicinių gyvybės draudimu. Aš jau nekalbu apie kliedesį, kad jūs suinvestuokite gaunamus vaiko pinigus, tam, kad jūsų vaikas suaugęs galėtų turėti pinigų pirmam būsto kredito įnašui arba pirmam automobiliui. Pirma padaryti pardavimus tėvams. Ir tada, kai padarot pardavimus tėvams, grįžti prie vaikų ir sakyti, iš valstybės gaunat po 70 eurų, reikia vaismedžių sodus auginti ir vaikams, ne, kad būtų pinigų, kai jie užaugs. Mokslams tęsti, būsto kreditui, automobiliui ar dar kažkiems dalykams. Man atrodo, kad net žmogus nieko neišmanantis apie finansą supranta, kad investuoti vaiko pinigus dabar kažkur, tai yra palikti vaiką be vaiko pinigų, tam, kad jisai vėliau nusipirktų automobilį, kai jis bus pilnametis. Na, tai yra tiesiog absoliutus kliedesys. Vėlgi reikia žiūrėti į finansinę situaciją. Aš dabar labai trumpai. Jeigu mes kalbam apie galimybes investuoti, na, pavyzdžiui, tie patys vaiko pinigai, pamirškite tokį dalyką kaip vaiko pinigai, jūs turite žiūrėti į bendras savo šeimos pajamas. Ir jeigu jūsų šeimos pajamos jums leidžia papildomai pinigų investuoti, jūs galite juos investuoti, tada mes pasikalbėsime, kaip tai daryti. Tikrai neklausant tokių pasakėlių apie krentančius lėktuvus. Bet jeigu jūs matote, kad jūsų vaikam dabar neužtenka pinigų būreliams, kažkokiam kelionėm, ugdymui ir taip toliau, knygom nusipirkti, aišku, kad jūs tuos pinigus dabar turite išleisti, o negalvoti apie tai, kad išauks jūsų vaikas, pasaulio nematęs, knygų neskaitęs, būrelių nelankęs ir jisai nusipirks automobilį ir bus dėl to laimingas. Ne, tai yra tragiškas patarimas. Dabar, jeigu mes kalbėtume apie draudimą, štai jūs visą laiką girdite, kad yra gazdinama. Aš dar kartą sakau, tai yra ne konsultavimas, tai yra pardavinėjimas, darant tokį buką psichologinį spaudimą. Aš pats turiu investicinį gyvybės draudimą, nesakysiu, kurio banko, tai yra be jokios abejonės ne ta kompanija, kurią platina štai šitie žmonės, bet kaip aš žiūrėjau ir kaip aš mąsčiau apie draudimą ir jums siūlau taip mąstyti. Tai pirmiausia reikia suprasti, kad kai jūs draudžiatės, jūs visada sumokate daugiau negu yra tikimybė, kad atsitiks draudiminis įvykis. Nes kaip veikia draudimo verslas, visas draudimo verslas. Na pavyzdžiui, skaičiuojama, kokia yra tikimybė, kad jūs padarysite eismo įvykį. Ta tikimybė yra apskaičiuojama atsižvelgiant į įvairius faktorius, vėlgi kokia yra jūsų vairavimo patirtis, kiek jums yra metų, ar jūs esate ten sukūrę šeimą ar nesukūrę šeimą, jeigu jūs esate jaunas žmogus, su BMW jūs ten vairuosite agresyviau, tikimybė padidėja ir taip toliau, koks yra jūsų automobilis. Ir tada yra daroma taip. Yra tokia tikimybė, prie tos tikimybės yra pridedami visi kaštai draudimo bendrovės, pastatai, atlyginimai ir taip toliau darbuotojų, nes visa tai turi būti apmokėta iš jūsų kišenės. Taigi atsiranda administravimo kaštai. Na ir dar vienas dalykas, aišku, draudimo bendrovių pelnas. Visa tai jūs apmokate iš savo pinigų. Tai reiškia, kad visada draudiminis įvykis įvyks rečiau, negu jums yra pasiūlyta susimokėti. Bet kaip reikia žiūrėti draudimą? Draudimas yra svarbus kaip rizikos valdymo priemonė. Pavyzdžiui, kai aš ėmiau būsto paskolą kartu su savo žmona, aš supratau, kad jeigu vienam iš mūsų kažkas atsitiktų, kitam būtų labai labai sudėtinga tiesiog tempti ir paskolą, ir du vaikus, ir panašiai, ir mes pasiėmėm šitą draudimo, investicinį draudimą tam, kad mes galėtume tiesiog suvaldyti rizikas. Aš puikiai suprantu, kad jisai man matematiškai nėra naudingas, aš permoku, bet lygiai taip pat aš puikiai suprantu, kad na, jeigu atsitiktų man kažkokia bėda, tos rizikos būtų buvusios žymiai didesnės. Jeigu žmonės yra kitoje situacijoje, pavyzdžiui, yra keturių asmenų šeima, jie gyvena būste, kuris jiem priklauso, tai nėra įmama paskola, jie abu dirba ir gauna panašias pajamas, labai didelis klausimas, ar jiem apskritai verta drausti gyvybę. Tai yra iš esmės ta pati situacija, kodėl, pavyzdžiui, perkant kompiuterį, neapsimoka imti išplėstinės garantijos.
todėl kad jūs visada žinote, kad tikimybė, jog kompiuteris suges po tų 2 metų, kai jums ir taip yra suteikta gamyklinė garantija, yra mažesnė, negu jūs sumokėsite. Na, vėlgi yra išimčių, jeigu jūs labai intensyviai naudosite, jūs esate toks netipiškas klientas, žinote, kad tas kompiuteris turės daug išbandymų praeiti, tai galbūt jūs galite sakyti, kadangi mano rankose ta būtinė technika arba elektronika ar panašiai tiesiog sudega labai greitai, na, tai aš galbūt apsidrausiu tokiu būdu, bet tipiniam klientui to tikrai daryti neapsimoka. Tai štai jum visų šitų dalykų niekas nepaaiškina. Dabar prie investicinio gyvybės draudimo prisideda dar vienas dalykas, tai yra būtent investicinis aspektas. Tada prasideda klausimas, ar tai yra geriausia forma investicijos. Na, pavyzdžiui, čia reikia žiūrėti, vėlgi, kiek kainuos administravimas, reikia žinoti ir žiūrėti, pavyzdžiui, kokios yra mokestinės lengvatos, nes buvo viena situacija, kai Lietuvoje buvo skatinamas štai toksai investicinis gyvybės draudimas, ten suteikiant įvairias lengvatas, čia kaip ir su privačiu pensijų kaupimu. Buvo vienokia tvarka, paskui tos lengvatos keičiamos, naikinamos, tvarkos keičiamos, ir čia žmogus turi labai aiškiai suprasti, kad tie pakeitimai gali labai rimtai lemti investicinę grąžą ir gali būti, kad jūs ateisite į ilgalaikę sutartį, ilgalaikius susitarimus, kurie galų gale jums net neš visiškai žadėtos naudos, o alternatyvos jums yra net nepaaiškinamos. Ir čia yra labai svarbu suprast, kad jeigu jūsų koks nors draugas, giminaitis pakliuvo į tinklinio marketingo piramidę ir jisai platina, pavyzdžiui, kosmetiką, gerai, jūs nusipirkote lūpdažį arba jūs nusipirkote kažkokį kremą, jūs išleidote 10, 20, 50 eurų, nepatiko, išmetėte šiukšlių dėžę, na ką padarysi? Žmogus nuo jūsų atsigabino, jeigu ateis antrą kartą, jūs pasakysite, kad nenorite, nepatiko. Ir tiesiog tiek žinių. Bet kai jūs ateinate į štai tokių finansinių instrumentų kaip investicinis gyvybės draudimas arba privatus pensijų kaupimas, rinka, čia yra ilgalaikiai įsipareigojimai ir čia yra didelės sumos, kurias jūs sumokėsite per ilgą laiką. Jūs turite turėti objektyvią informaciją, o ne klausyti apie krentančius lėktuvus. 15 12 9 Ruoškis. 3. Minimalus. Pasiruošk smūgiui. Kaip ir sakiau, tokiu būdu gali būti apgauti ne tik tai klientai, kurie sudarinėja sutartis net nesuvokdami, ar jiem reikia to investicinio gyvybės draudimo, ar nereikia, ar būtent šitos įmonės paslauga yra geriausia, pigiausia, daugiausiai uždirbantis yra fondai ir taip toliau. Jie net nežiūri į tai, jiem konsultantai apie tai nekalba, tiesiog sako, žiūrėk, išsigandai, pinigų neturėsi, na, aš tau pasiūlysiu geriausią sprendimą, įsigyk štai šitą finansinį produktą ir tu būsi saugus. Aišku, kad tai yra paprasčiausiai nesąmonė. Bet antras svarbus labai dalykas, kad patys konsultantai, jie tiesiog yra surenkami iš gatvės, jie štai tokiais keliais mokomaisiais video yra apmokami, jiem tikrai niekas nepasakoja apie draudimo rinkos vingrybės, jiem pasakojami yra štai tokie dalykai. Jeigu jūs sėdėt taip, ne, o Marius sėdėt kažkaip, ne, susidėjęs rankas ir sako, šiandien gera diena. Ką man tai sako, kai aš sėdžiu taip? Gal ir gera, ne? Bet iš tiesų tai reikia įsijausti žmogų. Ir jeigu aš paimsiu taip ir atsisėsiu kaip jis, ne? Ir jis sako, šiandien gera diena. Ne, nelabai čia kažkokia, nelabai tokia gera. Parduok emociją, sukelk baimę, pakartok žmogaus pozą, kaip jisai sėdi, ar ne, pasistenk bendrauti tokiu pačiu tonu, kaip jisai kalba. Visa tai yra tiesiog pačios primityviausios pardavimo technologijos. Ir pavyzdžiui, kai kalba pasisuka, nuskamba klausimas, o kaip man paaiškinti žmogui, kaip aš uždirbu iš tos nemokamos konsultacijos, na čia jau prasideda atsakymai, kurie verti dėmesio. Kaip pasakai, kad konsultacija bus nemokama, tai aš sakau, yra keletas dalykų, keletas būdų, kaip aš uždirbu. Vienas jų, tai kada pas mane žmogus ateina, aš jį pakonsultuoju, jis jau nori daryti kažkokius žingsnius, tarkim, į darbą bilietus. Aš jį nukreipiu į kompaniją, kurioje jis įgauna geriausias sąlygas. Ne? Ir ta kompanija už atvestą klientą man išmoka komisą. Ir tas klientui nieko papildomai nekainuoja. Tai yra win-win situacija. Pats geriausias biznis, koks gali būti, ne? Kadangi štai šie du verslo treneriai prieš tai kalbėjo apie kūno kalbos svarbą, tai man atrodo, viena iš jų kūno kalba geriausiai pasako, ką reikėtų apie štai tokius pasvarstymus galvoti.
Čia esminis dalykas, kurį jūs turite suprasti ir esminė problema. Jums nepasiūlomas geriausias variantas. Jums pasiūlomas geriausias variantas pardavėjui. Tai yra šiuo atveju M Capital prekiauja kompensos investicinių gyvybės draudimu. Ir jie jums jį pasiūlo kaip automatiškai geriausią variantą, nors jis gali būti visiškai jums netinkamas. Dar daugiau, jeigu jūs žiūrite dabar štai šį mano epizodą ir jeigu jūs kažkada sudarėte būtent per šituos tarpininkus, per šituos konsultantus sutartį su kompensa. Ar jums buvo parodyti štai šitie skaičiai? Prieš jūs yra oficiali Lietuvos banko statistika, naujausia 23 metų birželio mėnesį atnaujinta, kurią aš atsisinčiau iš Lietuvos banko tinklalapio, kiekvienas gali tai padaryti. Na ir čia yra draudimo bendrovės, kurių yra tikrai ne viena, jūs matote, ir mokesčiai, kurie yra mokami už administravimo ir taip toliau. Taigi, mus domina Compensa Life, IGD tai yra investicinis gyvybės draudimas, na ir jūs galite pasižiūrėti. Jums tiesiog reikia lyginti. Pavyzdžiui, vienas iš tokių mokesčių, kuris man iš karto krito į akis, tai yra investicijų valdymo atskaitimai trečiosiom šalim. Jie gali siekti Compensa Life iki 5,64%. Pabandykite pasižiūrėti į kitus skaičius, jūs niekur tokių didelių skaičių nepamatysite. PZU dar siekia iki 2,27%, na ir tai yra maksimali riba dvigubai mažesnė. Mes galime pasižiūrėti, pavyzdžiui, į administravimo mokesčius. Vėlgi, kažkur tai yra fiksuota suma. 30 eurų, 31 euras, 33 eurai plus kažkokia tai dalis, kalbant apie kompensą, tai yra 0,48% ir nemažesnė suma negu 17,4 euro. Jūs turite lyginti, kokio dydžio yra jūsų mokamos įmokos, koks gi bus tas procentas, niekas konkrečiai nežinodami jūsų situacijos, jum nieko konkrečiai pasakyti negali. Pasižiūrėkit, pavyzdžiui, į atskaitimą nuo įmokų, kai kalba yra apie sutartis, kurios yra mažesniam negu 20 metų laikotarpį sudarytos. 40%, ar ne? Taip pat yra labai svarbu, kad jūs lygintumėte tą patį su tuo pačiu. Tai lentelėje yra ir investicinis gyvybės draudimas, ir kitokios draudimo rūšis. Žodžiu, jums tiesiog reikėtų ramiai atsisėsti ir pastudijuoti. Aš jums nedalinu finansinio patarimo, aš jums tiesiog sakau, kad jeigu jūs tokių skaičių nematėte, jums paprasčiausiai buvo aklai įbruktas produktas, jūs net nesupratote, ką jums paprasčiausiai parduodama. Nes jūs turėtumėte žiūrėti į konkrečią savo situaciją, jūs turėtumėte žiūrėti į konkrečias bendrovės, į konkrečias sąlygas, galų gale jūs net ir į rezultatus galite dabar jau pasižiūrėti bendrovių, nors aišku, jie kinta, vienais metais sekasi vieniem geriau, kitais kitiem, bet visa tai turi lemti jūsų sprendimą. Aš žinau iš pokalbių su žmonėmis, kurie dirbo M Capital, su savo šaltiniais, kurių vis daugėja ir daugėja, tokie dalykai nėra aptarinėjami, tai net nėra tokia pati primityviausia informacija, nėra parodoma susitikimų metu. Kodėl? Todėl, kad žmogui kiltų klausimas, o kodėl galbūt ten mokesčiai administravimo yra mažesni, kam man pasirinkti šitą fondą, o ne kitą fondą, šitą draudimo bendrovę, o ne kitą draudimo bendrovę ir taip toliau. Tiesiog jiem yra pasakoma, žiūrėkite, jūs neturėsite pinigų, jūsų gyvenimas pasibaigs, jūsų šeimos lėktuvas suduš, na ir mes jums dabar pasiūlysim geriausią variantą. Ir čia yra esminis dalykas, ką aš jums siūlau padaryti. Jums bus sudėtinga uždavinėti kompetitingus klausimus, jums bus labai sudėtinga, na, tiesiog įveikti konsultantą, kai ypač jeigu tai yra koks nors artimas žmogus ir taip toliau, kur jūs nenorite jam prieštarauti, įstumti į kokią nors nepatogią padėtį, bet ką jūs galite padaryti? Kai pas jūs ateina štai toksai M Capital konsultantas, jūs galite sakyti, aš turiu labai prastą atmintį, aš norėčiau, kad tu man leistum įsirašyti, štai dedu telefoną ant stalo, įsijungiu mygtuką įsirašyti mūsų pokalbį, tam, kad vėliau aš galėčiau paklausyti ramiai, įsivertinti, galbūt man koks nors giminaitis padės priimti sprendimą, kuris už mane finansiškai raštingesnis ir panašiai. Ką jums tai duos? Tai yra, jeigu jums yra sakoma tai, ką jūs ką tik tai girdėjote, kad tai yra geriausias jums sprendimas, o paskui jūs pamatote, kad taip iš tikrųjų visiškai nebuvo, kad net nebuvo vertinami, kokie yra realūs jūsų poreikiai, jūs tai pamatote iš rezultato arba tiesiog vat, pasižiūrėjote mano epizodą, jūs turite aišku įrodymą, su kuriuo galite net ir į teismą keliauti. Galbūt ateis laikas, kai bus kažkoks kolektyvinis ieškinys ir žmonės paklaus. Nu, tai kur pinigai tada? Taip pat savo atsakomybę turi suprasti konsultantai, nes jums čia viskas labai gerai skamba, kad žiūrėkite, jūs daug parduosite, turtingai gyvensite. Pirmiausia, aš jau sakiau, kad pardavinėti bus labai sunku. Jūs daug parduosite tik dėl to, kad jūs pirmiausia apeisite savo draugus, pažįstamus, giminaičius ir artimuosius ir jie galbūt dalis iš jų tiesiog nenorės su jumis pyktis ir jums prieštarauti, bet jūs turite suprasti, kad vėlgi tiem patiem artimiausiam žmonėm jūs galite labai rimtą problemą sukurti, finansinę problemą. Tai yra ne lūpdažiai, tai yra ne papildai, tai yra ilgalaikiai įsipareigojimai. Ir viską išspręstų labai paprastas dalykas. Jeigu jūs ateidami pasakytumėte, kad žiūrėkite, mes nesame finansiniai konsultantai, mes jūsų nekonsultuojame, mes pardavinėjame vienos konkrečios įmonės arba dviejų konkrečių įmonių produktus, ar ne, vienos konkrečios įmonės pensijų, privačių pensijų fondų.
fondus, sutartį siūlome sudaryti kitos įmonės investicinį gyvybės draudimą, jūs nieko daugiau iš mūsų neišgirsite, mes jums galime papasakoti apie tas įmonės, apie jų teikiamas paslaugas ir parduodamus produktus, na, o jūs spręskite pirkti ar ne, bet kai tu visą tai įvelki į neva tai finansinio švietimo rūbą, kai tu sakai, žiūrėkite, mes esame konsultantai, kuriem labiausiai rūpi jums sukurti vertę, nors iš tikrųjų jums labiausiai rūpi uždirbti komisinius, be jokios abejonės, tai yra melas, kuris gali labai liūdnai pasibaigti. Ar jūs norit bekėt sąžinės? Valanda ir 5 minutės. Pakeičiau kelis marškinėlius, nes aišku, karšta, įjungto šviesos, vasarą prakaituoju. Keletą dienų aš jau rašinėjau šitą atsakymą, nežinau, ar jūs tai pastebite. Grįžkime prie Žilvino Butkevičiaus video, bet aš norėjau, kad visi, kas tą pirmą valandą žiūrės, paskui, aišku, nemažai ir žmonių atkris, pamatytų esminius dalykus. Žilvinas Butkevičius iki šiol neįvardino nei vienos vietos, kur aš jo manimu pamelavau. Jeigu žmogui būtų svarbi tiesa, tai esu tikras, kad jis netrintų komentarų. Ir yra ne vienas atvejis, aš vėlgi dėsiu tos komentarus į video, kurios Skirmantas Malinauskas yra pašalinęs iš savo kanalo, tai yra tos komentarus, kurie pozityviai arba tinkamai atsiliepia Capital, kurie parašo, kad Skirmantai galbūt jūs nepadarėte tinkamos analizės, galbūt jūs neišnagrinėjote arba kažką tai praleidote. Tokie komentarai yra trinami. Tai jeigu jau tiesa yra svarbu, ar tikrai reikėtų trinti komentarus? Tai vėlgi parodo, kad visgi tai nėra tas žmogus, kuris ieško tiesos. Kuo toliau, tuo rimtesni argumentai yra naudojami, aš net nežinau, ką čia atsakyti. Tai pirmiausia, labai trumpai bendrai dėl komentaro. Aš nesu kokia nors valstybinė institucija, aš nesu politikas, aš nesu MCapital, kuris turi aibę klientų, kurie gali būti nepatenkinti ir jie turi bendrauti su šitais klientais, pagal įstatymus privalo. Aš esu asmuo, kuris kuria turinį savo socialiniuose tinkluose. Ir aš galiu užblokuoti absoliučiai bet kurį žmogų, kuris ateina mane užsipuola, kuris bando mane trolinti, žaidinėti ir taip toliau. Tai yra mano teisė ir man prieš nieką nereikia dėl to aiškintis ir panašiai. Tai yra, jeigu aš matau, kad žmogus atėjo pas mane, na kaip į laiptinę užeina žmogus tam, kad nusišlapintų kažkur kampe, aš tikrai su juo mandagiai nekalbėsiu, aš tikrai neimsiu skudro iš paskos valyti ir sakyti, tu čia šlapinkis toliau, aš jį jėmu ir metu lauk iš savo laiptinės. Nes labai greitai, jeigu tu to nedarysi, ta laiptinė pavirs landinė ir ten normalių žmonių paprasčiausiai nebeliks. Dabar, kadangi nėra konkrečių komentarų, apie ką čia kalba Žilinas Butkevičius, man kol kas yra neaišku, bet mes apie komentarus galime pasikalbėti. Tiesiog persikelkime į Žydrūno Butkevičiaus kanalą, tai yra video, kurį aš jums rodau ir komentuoju, na ir pasižiūrėkime, kokiegi komentarai čia. Na pavyzdžiui, Mantas Molotkovas, tiesa yra svarbu, puikus video Žilvinai, ačiū už pozityvą ir tikrąją tiesą, lauksiu naujų seminarų. Atsidarome viešą Manto Molotkovo paskyrą, aš nesu, kaip matote, pažįstamas su šituo žmogumi, iš karto matome Gintarą Pociūną, registracija, finansų konsultantas, Mantas Molotkovas, tai yra žmogus pats susijęs su MCapital, na ir vėl galite pasižiūrėti pinigai, draudimai, pajamos, investavimas, karjeros ir galimybių su MCapital pristatymas ir taip toliau. Na, važiuojame toliau. Miglė Urbanavičiūtė. Tiesa yra svarbu, pagaliau yra pateikiami tikri faktai, liūdna, kad tokie žmonės kaip Skirmantas gadina organizacijų vardą tik į priekį. Vėlgi Google įvedame Miglę Urbanavičiūtę ir matome Miglę Urbanavičiūtę, marketing manager, dirbanti MCapital. Toliau žiūrime. Tomas Rastutis, pagaliau kalbama faktais, ramiai, paprastai, užtikrintai, vėlgi jūs matote, visur kartojasi tas pats leitmotyvas, pagaliau kalbama faktais, nors absoliučiai jokių faktų jūs patys matote nėra. O štai ir Tomas Rastutis, bendrovė MCapital, asmeninis finansų konsultantas, atsiprašau, kad Rastučiu pavadinau, tikrai anksčiau susidurti neteko, žmogus, kuriam Žilvino Butkevičiaus faktai jokių abejonių nekelia. Aivaras Paukštė, važiuojame toliau. Puikiai, jokio pilstimo iš tuščio į keurą ir iškart prie reikalo apie faktus. Vėlgi, matyt, komunikacijos ekspertai pasiūlė sakyti, kad visur reikia minėti faktus. Aivaras Paukštė, bendrovė MCapital, asmeninių finansų konsultantas, investavimo aistruolis, grupės vadovas, sporto entuziastas, automobilių mėgėjas. Be abejo, yra ir kitokių komentarų, ir čia yra labai įdomus pastebėjimas. Iš viso yra 267 komentarai. Nemaža dalis yra pačių MCapital žmonių surašyti komentarai. Taip pat matau, kad Žilvinas aktyviai atsakinėja komentarus, tai šitą skaičių būtų galima drąsiai padalinti per pusę. Aš noriu paklausti, kurgi yra tie 100 000 patenkintų klientų, kurgi yra tie 500 patenkintų konsultantų, kurie ateitų ir pasidalintų savo patirtimi. O žmonių patirtis, štai su nuotrauka žmogus, Aurimas Ševelevičius rašo, minima apie aukštą konsultacijų kokybę.
teko sudalyvauti konsultacijoje, kur buvau pakviestas pakalbėti apie finansus ir tikėjausi sužinoti daugiau apie įvairias pensijų pakopas, bet baigėsi tuo, kad bandė įkišti savo piramidę ir pagrindiniai argumentai, kodėl verta prisijungti prie jų buvo, nes praleisiu keiksmažodį, uždirbsi daug šaibų. Šios aukščiausio lygio kabutėse konsultacijos metu nebuvo vengta keiksmažodžių. Į konsultaciją pakvietė pažįstamas, o konsultacija kartu su juo, tiksliau jis nieko nekalbėjo, o tik klausė, kaip bandoma man įsiūlyti prisijungti, vedė jau ilgiau dirbantis M-Capital veikėjas. Konsultacija buvo lyg 8 val. Vakaro, nors konsultantai rodinėjo, kad čia beveik nedirba ir daug uždirba. Kalbant apie Skirmanto manipuliacijas, tai ką pamatysite visame Skirmanto Malinausko video apie M-Capital, tai ir pamatysite vieną labai svarbų dalyką. Tai reiškia, kad kalbėdamas apie M-Capital, jis gretina mūsų kompaniją su kitomis tinklinės rinkodaros kompanijomis. Tinklinio marketingo piramidės, kurios veikia čia Lietuvoje, tokios kaip Amway ir Amerikai. Visą laiką tobulėjate, štai laiminga patobulėjusi mergina. Taip pat gretina mane, tiek mane, tiek Gintarą su žmonėmis, kurie yra, sakyčiau taip, abejotinos reputacijos arba žmonės, kurie visiškai yra iškritę iš konteksto. Sveiki, sveiki, aš šiandien. Tinklinio marketingo. Tinklinio rinkodara. Tinklinio marketingo. Verslo galimybė. Siela yra nauda, tinklinis marketingas. Iškritę iš konteksto, tai yra pririnkęs kažkokių tai video, kur moterėlės dirbančios kažkokioje organizacijoje, aš net neįsivaizduoju, iš kur jos yra, kalba kažkokios dalykus ir tada ta scena yra uždaroma su mano kažkokio tai video iškarpa ir neva tai susiema, kad aš lygiai tokiu pačiu principu dirbu ir lygiai taip pat darau savo verslą. Tai ir vėlgi, tai yra nekas kita kaip manipuliacijos turiniu ir bandymas pašiepti arba pajuokti tą pusę, apie kurią tu darai video. Vėlgi, aš vis laukiu, kol čia bus parodytas mano melas, bet kuo toliau, tuo labiau Žilinas Butkevičius atsiskleidžia. Tai jeigu jūs matėte mano epizodą, jūs puikiai suprantate, aš kalbėjau apie visas MLM, apie tai, kad tai yra neetiškas verslas ir kodėl aš taip manau, ir ne tik tai aš taip manau, aš rodžiau statistiką, aš rodžiau mokslinius tyrimus, aš rodžiau pavyzdžius. Savo epizodo pradžioje aš paėmiau viešai prieinamas ištraukas iš tipinių tokių MLM piramidžių dalyvių video kanalo. Tai yra ne kažkokie privatus dalykai, šitie žmonės sudėjo šituo savo video YouTube ir aš paėmiau labai trumpas ištraukėlės po keletą sekundžių ir dabar man klausimas. Pirmas dalykas, Žilvinas Butkevičius sako, kad tie žmonės yra abejotinos reputacijos. Tai yra eiliniai žmonės, kuriuos aš nepažįstu ir aš noriu paklausti, kokiu pagrindu Žilvinas Butkevičius taip žemina šituos žmonės. Aš manau, kad tie žmonės galėtų apie Žilviną Butkevičius sakyti, kad jis yra abejotinos reputacijos, bet tikrai net virkščiai. Antras dalykas, jisai sako, kad parodydamas tuos žmonės ir šalia parodydamas jį, aš kažkaip jį pašiepiu. Iš esmės, žiūrint Skirmanto Malinausko video, kiek esu jų žiūrėjęs, tai jie visi yra su intencija kažką tai atskleisti, pritemti, pašiepti, pajuokti, įžeisti ar netgi apšmeišti. Kai tau yra siūloma dar briliantiniai papuošalai, kelionės ir automobiliai, nebejoju, kad po Barbės filmo sėkmės labai daug merginų ir moterų svajoja apie rožinį automobilį ir tai gali jas paskatinti. Jeigu pasižiūrėsite mano video, iš tikrųjų, aš darau video nuo 2012 metų, yra pilnas YouTube'as mano video. Tai tiesiog pasižiūrėkite, su kokia intencija yra daromi mano video. Aš net nekomentuosiu, kokia mano ta tikroji intencija yra, bet pasižiūrėkite. Ir pasižiūrėkite ir palyginkite, kaip skiriasi pati emocija, nuotaika ir pasilyginkite, kaip skiriasi tų video pats tikslas. Žodžiu, Skirmantas Malinauskas daro blogus video, Žilvinas Butkevičius daro gerus video. Tai dabar pirmas dalykas, įdėta mano citata, kur aš rodau vieną iš MLM, kuri platina kosmetiką ir tenai iš esmės yra skirta moterim tinklinio marketingo piramidė ir tenai yra nurodoma, kad ateikite pas mus, jūs gausite briliantų, jūs gausite rožinį automobilį, jeigu pasiseks ir taip toliau. Tai aš daug kartų sakiau ir galiu pakartoti, tokie blizgučiai, grinieji pinigai rodomi ekranos ir panašiai, tai nėra labai labai rimta, daugeliu atveju tai yra tiesiog orientuota į namų šeimininkės, į merginas, kurios štai turi tokią svajonę. Niekada man niekas briliantų nepadovanos, aš galiu užsidirbti štai atėjusi tokiu būdu. Ir daugeliu atveju aš jau aiškinau, kuo tai pasibaigė. Tai pasibaigė ne tik tai finansiniais nuostoliais, tai pasibaigė prarastais draugais, iširusiom šeimom ir panašiai. Komentaruose beje po mano video yra labai daug tokių istorijų. Tai aš nesuprantu, ką čia bandė parodyti ir įrodyti Žilinas Butkevičius. Tai yra pasišaipimas ar kas. Antras dalykas, jisai sako, kad jo video intencija yra visiškai aiški ir aš čia sutinku 100%. Žilvino Butkevičiaus video intencija man yra visiškai aiški. Kviečiu į webinarą, kuriame pasikrausite motivacijos, sužinosite efektyviausias tikslų užsibrėžimo technikas,
Taip pat pakalbėsime apie klaidas, kurias daro didžioji dalis visuomenės. Visų pirma, tikriausiai kyla klausimas, Žilinai, o iš kur pas tave įkrenta 100 tūkstančių eurų, kuriuos tu dar nori reinvestuoti kažkur tai. Tai atsakymas labai paprastas. Prieš daugiau negu 12 metų mes įkūrėme verslą, UABM Capital, ir šią dieną ta kompanija yra viena iš rinkos lyderių, kas liečia gyvybės draudimo pardavimus. Čia vaizdai iš kelių Žilino Butkevičiaus video, galima būtų pridėti tuos Freedom 24 internetinio brokerio reklamos video ir taip toliau, bet tingiu gaišti laiką. Prabangus automobiliai, 100 tūkstančių, kurį jis į labai sėkmingai investuos, na ir žodžiu, jūs galite visą tai pakartoti. Tiesą pasakius, aš esu padaręs visą išsamų video apie tai, net kaip visą seminarą, kurį galite rasti nemokamai mano YouTube paskyroje, apie tai, kas yra bitkoinas, kaip jisai veikia ir su kuo jisai valgomas, kaip jis yra kasamas, taip turiu panašiai, kur jį įsigyti, kur laikyti, viskas yra paaiškinta. Tą video rasite žemiau, po būtent šiuo video komentaru susiklausykite, paspausite linką ir susirasite. Žmogus yra visą seminarą įrašęs apie kriptovaliutas ir apie bitkoiną, kaip tuos bitkoinus nusipirkti, kas tai yra ir panašiai. Na ir kokios jo yra prognozės dėl to bitkoino? Ir vienas iš mano spėjimų, tai tikrai nėra finansinis patarimas ar investicinis patarimas yra, tai kad bitkoinas kažkada, nebūtinai šiemet, galbūt kitais metais, dar kitais ar dar kitais metais, bet galiausiai pasieks 300 tūkstančių ar net 500 tūkstančių dolerių už vieną bitkoiną kainą. Na gerai, ir kuo jisai savo tokį spėjimą, tokią prognozę remia? Dar kartą, Tesla įsigijo bitkoiną už 1,5 milijardo. Ir tai supurtė visą finansų rinką. Ir supurtė, iš esmės, pats faktas, kad tokia didžiulė kompanija įsigijo tokį didelį kiekį bitkoinų. Kalba finansų konsultantas, kalba žmogus, kuris yra įrašęs seminarą savo nemokamą šitą temą. Kalba žmogus, kuris gali jūs iš karto nukreipti į internetinius brokerius arba internetinės piniginės kripto, kur jūs galėsite viską pasidaryti. Tačiau yra vienas bet. 2022 m. Liepos 21 diena BBC News praneša, Elono Musko Tesla parduoda didžiąją dalį savo bitcoin akcijų. O štai čia tekstas, kuris pasirodė prieš 11 valandų. Ir jūs matote, bitcoino kursas žemiau 26 tūkstančių, viskas važiuoja į apačią, kriptovaliutos praktiškai visos kreivė raudona į apačią. Na ir čia rašoma SpaceX, na toks drasus veiksmas, kodėl jie pardavė savo turėtas 373 milijonų bitcoinų atsargas. Kodėl aš tai sakau? Todėl, kad Žilinas Butkevičius save pristato kaip rimtą finansų konsultantą. Bet jeigu jūs va tokių patarimų jo būtumėte paklausę, nors jisai sako, kad tai ne finansinis patarimas, jūs daugiau negu pusę savo investuotų pinigų jau būtumėte praradęs. Ir man svarbiausia yra net ne tai, ar pasitvirtina prognozė, bet kuo jisai ją remia. Žmogui atrodo, kad jeigu Tesla investavo, tai viskas bus kažkada bitkoinas 500 000, 1 arba 300 000. Kai sako, gali būti kažkada, tai visą laiką sudėtinga yra ginčytis, nes jeigu tu beždžioniai duosi tušinuką, tai teorinė galimybė yra, kad jinai atsitiktinai braukydama per popierių parašys Donelaičio metus. Tai nėra tikimybė nulis, jinai yra labai labai maža, bet jinai egzistuoja. Tai čia ginčo kaip ir nebūtų, bet praktinis taikymas yra aiškus. Paklausyti tokio konsultanto, nuėjai į minusą. Ir man čia norisi pasakyti, kad protingas konsultantas pirmiausia sakytų, žiūrėkite, yra didžiulės rizikos, jeigu jūs turite akcijas, ypač didelių patikimų bendrovių, taip, sviravimai bus, arba jeigu sekate indeksus, tuos vadinamus ETF-us, sviravimai bus, pelnas nėra garantuotas, na bet jūs greičiausiai su nuliu tikrai neliksite. Kai mes kalbame apie kriptovaliutas, jūs galite likti su nuliu. Ir vėlgi, man būtų labai įdomu pasižiūrėti, aš perėjau per visą Žilvino Butkevičiaus YouTube kanalą ir aš neradau ne vieno video, kuris pasakytų, dabar atėjo laikas pardavinėti, viskas, parduokite savo bitkoinus. Čia mano tėviškas patarimas. Būtent todėl aš ir sakau, kad, na vėl, sakys, kad aš tyčiojasi, bet man atrodo, kad tai yra labai gera analogija. Žilinas Butkevičius, na ir va ta M-Capital kompanija, visa, jie yra, man atrodo, kaip finansų fifos. Jie gražiai atrodo, jie įrašinėja video kažkur ten jūros fone, besišypsantis pozityvus, bet kai tu pasižiūri į gilį informacijos ir jų pačių įsigilinimo laipsnį, tu puikiai supranti, ar ne, žmogus paskaitė straipsnius kelis, kurių jis greičiausiai net nesuprato. Ir sako, žiūrėkite, tai straipsnis remiantis, aš darau tokias toli siekiančias išvadas. Nors vėlgi daugelis pasakytų, kad priešingai, kai prasideda žiniasklaidui banga, kad bitkoinas auks, tai reiškia, kad dideli investuotojai stengiasi pritraukti kuo daugiau žmonių ir jie tikrai atėjus laikui pardavinės. Reikia iš tikrųjų laukti tokių kritimų kaip dabar, galbūt net ir dar toliau, kol nuvažiuos bitkoinas ir galbūt tada investuoti, jeigu tavo tikslas yra vienintelis spekuliacija ir jeigu tu esi pasiruošęs savo visą investiciją prarasti. Mano spėjimas šiems metams, 2021 metams, yra tai, kad bitkoinas pasieks 100 000 JAV dolerių.
Jis kietas. Visų pirma, Skirmantas padaro video neatsiklausęs, padaro apšmyžę, apšneka įvairiausiai, kaip neva tai yra. Ir po to juk jis nepuls atsiprašyti, kad neteisingai padarė nepakeisto turinio, net jeigu atsiprašys, reputacinė žala vis tiek yra padaroma milžiniška. Ką dar jis daro manipuliuodamas? Labai dažnai ir daugybę kartų jis pamini žodį piramidė, kad M Capital yra piramidė, kad finansinė kažkokia tai schema ir panašiai. Didžiausia Lietuvoje finansinių patarimų tinklinio marketingo piramidė, tinklinio marketingo schemos. Tai žodį piramidė jis naudoja vėlgi, aš esu tikras, kad sąmoningai ir siekdamas M Capital sugretinti su nelegaliais dalykais, tai yra finansinė piramidė. Kaip ir visi suprantame, žodis piramidė neturi nieko blogo iš savęs, bet kai tu vis kartoji, kad va čia piramidė, kad tai yra blogai ir visa kita, žmonės tai pradeda gretinti prie finansinių, reiškia, piramidžių, kas yra iš tikrųjų nusikalstama veikla ir kas yra draudžiama. Tai ir kas nėra M Capital. Ir tą žodį piramidė jis naudoja labai plačiai, iš principo Skirmantui Malinauskui, kaip aš suprantu, bet kokia organizacinė struktūra, kur yra vadovas, kažkokie departamentai ir pavaldiniai, visa tai yra nekas kita kaip piramidė. Tai to, ką aš galiu drąsiai teikti, kad jeigu Skirmantas Malinauskas yra dirbęs bet kokį samamą darbą, jis taip pat yra dirbęs ir piramidėje. Jau kiek laiko klausomės, turbūt 10 kartų Žilinas Butkevičius pakartojo žodį pamelavo apšmyžę ir nei karto tokio fakto neparodė. Ir vėlgi, aš nežinau, ar jis supranta savo atsakomybę, mėtantis štai tokiais kaltinimais ir bandant sugriauti mano reputaciją. Bet savo reputaciją aš pirmiausia ginu faktais ir argumentais. Dabar jam nepatinka, kad aš naudoju žodį piramidė. Tai dar kartą, tai nėra mano sugalvotas terminas, tai yra visiškai klasikinis terminas apibūdinti tinklinio marketingo piramides. Ir jeigu jūs pasižiūrėtumėte į anglišką žodį MLM, tai yra multi-level marketing, iš esmės tai reiškia piramidės principų pagrįstas marketingas arba rinkodara. Dabar kuo tai skiriasi nuo įmonių įstaigų, kuriuose yra vadovai, pavaduotojai, kažkokie skyriai, departamentai, skyrių vadovai, specialistai ir taip toliau. Skiriasi labai paprastų dalykų. Tai yra daugelis įmonių yra suinteresuotos, kad veiktų kuo efektyviau, būtų kuo mažesnės, na ir jos pasikviečia darbuotojus ne tam, kad išplėsti savo struktūrą, bukai, o tam, kad tiesiog būtų atliktos tam tikros funkcijos, tie darbuotojai už savo darbą, už savo kompetenciją iš darbdavių gauna pinigus. Taškas. Kai mes kalbame apie multi-level marketing, kai mes kalbame apie tinklinio marketingo piramides, čia yra lygiai priešingas noras, kuo labiau išplėsti šitą piramidę, todėl kad tai naudinga viršuje esantiems žmonėm, todėl kad jie iš kiekvieno naujai ateinančio gauna dalį nuo pardavimų. Na ir taip pat naujai ateinančiams pasakoma, žiūrėkite, jeigu jūs susirinksite savo komandą, jūs galėsite taip pat puikiai kaip mes gyventi ir lygiai taip pat gauti pinigų iš jų. Kodėl tai yra mitas, kodėl tai yra melas, aš jau paaiškinau savo praeitame epizode, aš nebesikartosiu. Bet čia yra esminės problemos. Ir dar vienas dalykas, kai mes kalbam apie MLM schemas, jum niekas nemokės už jūsų kompetenciją, už jūsų laiką ir panašiai. Jūs turėsite pardavinėti ir patys užsidirbti. Tai yra, jeigu jūs neparduodate, jūs nieko negaunate. Jum niekas nieko nemoka. O jeigu jūs parduodate, tai jūs dalį pinigų piramidę siunčiate į viršų. Viskas čia akivaizdu ir paprasta. Tai šitoje vietoje, sakau, tai yra tiesiog sąvoka naudojama netiksliai, neaiškiai ir vėlgi su tikslu sugretinti su kažkuo tai nelegalaus. Tai dabar pereikime prie teiginių, kurie galbūt kai kurie yra tiesa, kai kurie, kur yra manipuliacijos teiginiai laužti iš piršto. 86 beveik procentų niekas iš jų neuždirba, kitaip tariant, jie tiesiog praranda pinigus, jeigu jie turi investuoti savo lėšas. Praėjo trečdalis epizodo, nei vieno mano melo fakto nėra įvardinta ir staiga keičiasi labai pozicija, kad galbūt aš nemeluoju, kad galbūt yra tiesiog mano teiginiai, su kuriais nesutinka Žilinas Butkevičius. Na, paklausysim, kokie yra tie teiginiai. Dar man labai patinka, kad yra įdėta mano nuotrauka, įmontuota. Nežinau, man taip reikėtų pasisukti ar taip, kaip aš ten atrodau, jiem matyt, jie taip įsivaizduoja, kad tuo metu aš ten, aišku, esu priaugęs svorio ir dabar aš svorio turiu nemažai, bet jį metu, kai pasieksiu 2 kilogramų skaičių, sakiau, padarysiu specialiai tam skirtą epizodą, dabar vedu tokį video dienoraštį. Nu va, taip atrodo kopimas į kalną, taip atrodo aš kopdamas į kalną, žodžiu, sportas labai geras ir paskutiniai kilometrai, 1 kilometras, 10 kilometras, atgal bus paprasčiau. Nes reikės tiesiog leistis nuo šito kalno. Bet bus kalnų, į kuriuos reikės kilti. Va taip atrodo mano kelias į treniruotę. Vakar pabandysiu save parodyti. Nežinau kaip išėjo. Su priekinė kamera filmuoju. Žodžiu, nu ką, vasaros, na, rūpiučio pradžia, tai dar vidurvasaris galima sakyti. Bet mūsų tokios lietuviškos vasaros.
Na štai, aš esu Vingio parke, atbėgau iš savo namų, tai čia jau įveikta apie, nežinau, gal 3 kilometrai. Na ir bėgau iki Vingio parko pabaigos ir atgal kamerą, kad jūs mane matytumėt. Štai taip atrodo mano bėgimas. Lietai, ristele, bet pirmas bėgimas, kol kas nieko neskauda, manau, kad viskas bus gerai. 10 km turėčiau veikti ir grįšiu namo. Nežinau, ar jums gerai matosi, stovės ant svarstyklių ir svoris mano šiuo metu yra 108,9 kg. Na, galiu parodyti, štai taip aš šiuo metu atrodau. Esu šiek tiek numetęs lyginant su tuo, kas buvo anksčiau. Bet laukiu, kol numesiu iki 2-ženklio skaičiaus, tai yra kol numesiu iki 99 kg. Esu numetęs kiek daugiau negu 20 kg ir einam parodysiu, kuo išskirtinė yra šita diena man. Bet nesvarbu, koks būtų mano svoris, nuo to mano argumentų svoris tikrai nesikeičia. Tai vienas iš esminių teiginių, kas Skirmantas Malinauskas teigia, kad tinklinį rinkodarą uždirbti yra sudėtinga arba neįmanoma. Ir žiūrėkit, aš šito vietoje visiškai sutinku. Tai yra visiška tiesa. Tinkliniai rinkodarai, klasikiniai tinkliniai rinkodarai, uždirbti yra iš tikrųjų sudėtinga. Ta veikla, kur reikia įdėti daug pastangų ir darbo, ir tai yra darbas vadinamas ant savęs. Ne visai teisinga, arba sakyčiau netgi neteisinga, yra lyginti mCapital su visomis tinkliniais rinkodaros kompanijomis, tokiam kaip Avon, Herbalife, Amway ir visa kita. Mes veikiame panaudodami tinklinės rinkodaros principus, bet mes nesame grina tinklinės rinkodaros kompanija. Tai lygiai tas pats, kas aš paimčiau ir panaudočiau kažkokius tai principus, kuriuos naudoja, nu pavyzdžiui, panaudočiau sporto principus, kuriuos naudoja LeBronas Jamesas. Ar aš tampu dėl to profesionalų krepšininku ir tampu visu tuo, apie ką mes šnekam? Ne, bet aš galiu paimti kažkurias treniruotės dalis, ką daro profesionalai ir pritaikytis savo treniruočių programoje. Taip, ar tai padaro mane ultra atletu? Tikrai ne. Tai vėlgi reikia ir suprasti, kad mes paėmėme keletą dalykų, kas yra naudojama tinklinė rinkodarai ir pritaikėm tai į savo organizacinį struktūrą. Tai mūsų organizacinė struktūra, kadangi tai yra pardavimų organizacija, pardavimų kompanija, tai mes turime ne tik, kaip įprastai būna pardavimų vadovas, kažkiek tai pardavimų departamentai, pardavimų vadybininkai. Pas mūsų tų lygių yra tiesiog daugiau, tai jie yra 8. Tai nėra kažkaip neribota kiekis ar kažkas taip panašaus. Tai tiesiog yra daugiau lygių negu įprastoje organizacinėje struktūroje. Aš esu tikras, kad yra nemažai organizacijų, kurios turi didžiulės pardavimų pajėgas ir tų pakopų yra kažkaip tai regionų vadovai ir taip toliau yra gerokai daugiau negu kad yra pas mus. Bet šitos Skirmantas Malinauskas tikrai nesupranta arba nenori suprasti ir tiesiog bando vėlgi pašiepti, parodyti netiesą, kad mes veikiam neva tai kažkokiais tai keistais principais. Tai ar kas nors suprato iš šito Žilino Butkevičiaus paaiškinimo, kuo skiriasi mCapital nuo klasikinės piramidės? Jisai sako, mes tik tai pasiskolinam tam tikrus veiklos principus. Aš tų skirtumų iš tikrųjų nematau. Jūs veikiate labai paprastai. Čia visą laiką Žilinas Butkevičius lygina mCapital su kitomis didelėmis bendrovėmis, sako, ten yra dar daugiau lygių. mCapital, mes jau matėme, yra 12 žmonių, 12 darbuotojų. Visi kiti žmonės yra atvedami būtent piramidės principu. Jum yra labai svarbu, kad ateitų žmogus, kuris galvoja, o wow, aš užsidirbsiu, kažkas galvoja, aš iš kosmetikos užsidirbsiu, iš maisto papildų ir taip toliau. Čia žmogus galvoja, kad pardavinėdamas finansinius produktus, jisai užsidirbs. Tada jūs sakote, tu turi būti šitų produktų ambasadorius. Jūs iš karto gaunate vieną pardavimą susijusi su privačiu pensijų kaupimu, kitą pardavimą susijusi su investiciniu gyvybės draudimu. Tada jūs sakote, tau reikia pasimokyti, atvesti čia draugus artimuosius ar panašiai, sudarote sutartį su jais. Tada jūs paleidžiate tą žmogų, kuris apeina savo vėlgi draugus artimuosius kažkiek sudaro sutarčių. Kai baigėsi tie draugai ir artimieji, daugelis iš tų žmonių tiesiog supranta, kad jie daugiau nebelabai turi kam ką pardavinėti. Nereikėtų lyginti mCapital su įvairiausios kosmetikos pardavėjais ar ten kaip Tupperware ar Amway ar dar kažko tai. Todėl, kad mūsų paslauga, ką mes parduodam, yra pakankamai brangi paslauga ir atitinkamai tai skiriasi pardavimo procesas, jis yra gerokai ilgesnis, reikalauja daugiau darbo valandų ir reikalauja didesnio įsitraukimo. Tai vėlgi, pasižiūrėjus tai, ką uždirba vidutiniškai klasikiniam tinkliniam marketingui ir ką uždirba žmonės pas mus, tai tas skirtumas yra tikrai didelis. Aš nežinau iš tikrųjų tiksliai, kiek uždirba vidutinius atlyginimus tinklinio marketingo kompanijose, galiu tik pasakyti, kad pas mus vidutinis atlygis yra apie 500 eurų per mėnesį. Aišku, nuo to dar reikėtų atmesti mokesčius. Jeigu vertinsime, kad didelė dalis pas mus žmonių dirba kaip papildoma veikla, tai reikia suprasti, kad na, tie 500 eurų kaip papildomoje veikloje didžiai dalį tai yra pakankamai neblogos pajamos per mėnesį, kur žmogus gali išmokti kažką
kažką tai naujo ir užsidirbti papildomų pajamų. O kodėl nereikėtų lyginti? Juk tai yra lygiai tas pats. Na, kažkas, pavyzdžiui, organizuoja kosmetikos pristatymą. Susirenka būrys moterų, ateina viena ponia ir sako, žiūrėkite, aš dabar jūs padažysiu, papudruosiu, jūs labai gražiai atrodysite ir aš jums noriu parduoti štai šitos lūpdažius, o dar geriau, jeigu jūs imsite platinti šitos lūpdažius ir pardavinėti savo draugiam. Lygiai taip pat ir čia, jūs darote seminarus, jūs sakote, ateikite pakalbėti apie finansinę laisvę, 10 kelių į sėkmę ir taip toliau. Po šitų seminarų jūs sakote, žiūrėkit, dabar jūs žinote, kad galite sau garantuoti tą finansinę laisvę, ateikite, aš jums pasakysiu, kaip, ką reikia nusipirkti, kokius finansinius instrumentus, aš jau nebesikartosiu, daug kartų tai esu sakęs. Dar vienas esminis dalykas. Žilvinas Butkevičius sako, pas mus žmonės uždirba daugiau, vidutiniškai 500, neatskaičiavus mokesčių. Vėlgi, kodėl jis taip sako, įmonė nemoka mokesčių už konsultantus, jie turi registruoti individualią veiklą, susimokėti mokesčius patys, bet pats svarbiausias dalykas, ką tai reiškia statistiškai 500, tai jeigu tu turi aukščiau stovinčių žmonės, tuos grupių lyderius, kurie gauna dalį pajamų ir kurie gali štai taip manipuliuoti, pavyzdžiui, ateina naujas žmogus, jisai su juo sudaro sutartis, su jo artimaisiais sudaro sutartis ir taip toliau, tai vidutiniškai tie du žmonės galbūt ir uždirbs po 500, bet vienas uždirbs greičiausiai 1000 ar 2000, o šalia stovės 3, kurie neuždirbs niekur arba uždirbs labai mažai. Tai toks vidutinis skaičiavimas, jis labai mažai ką pasako. Ar tai yra blogai ar gerai, spręsite jūs patys, bet tiesiog noriu, kad sužinotumėte tiesą, kaip yra iš tikrųjų, o ne tai, kaip susidarė vaizdas Skirmantas Malinauskas. Esu tikras, kad daugiau panagrinėjęs kitas tinklinio rinkodaros kompanijas, o ne panagrinėjęs MCapital. Tai vėlgi, kaip ir minėjau, kaip papildoma veikla, galbūt yra geras pasirinkimas žmonėms ir kad uždirbti tokio veikloje yra sudėtinga, aš tikrai pripažįstu, kad ir ta veikla yra ne visiems, tai lygiai tas pats. Apie tai mes komunikuojame savo komunikacijoje, video ir panašiai, kad šita veikla yra tikrai, tikrai ne kiekvienam. Sugeba išgręžti tuos žmonės, kuriuos prisivilioja. MCapital vadovam ir savininkam tiesiog turėtų būti gėda, nes mano akimis tai yra mažų mažiausiai neetiška. Skirmantas Malinauskas teigia, kad MCapital piktybiškai apgaudinėja žmonės ir elgiasi neetiškai. Ir tai yra visiškas melas. Iš esmės tai yra ta vieta, kur net ir teisininkai sakė, kad toks teiginys yra netinkamas ir kad taip yra siekiama subloginti MCapital reputaciją ir būtent dėl šitos vietos turėtų būti šis video pašalintas. Tai yra dėl to, kad Skirmantas Malinauskas teigia, kad mes elgiamės neetiškai, teigia, kad mes apgaudinėjame žmonės, tačiau jokių įrodymų tam nepateikia. Ir šitą vietą aš kviečiu tą patį Skirmantą Malinauską pateikti įrodymus, kad mes sąmoningai, kaip organizacija, siekiam apgauti žmonės, siekiam kažkaip tai jos nepagristai išvilioti pinigus ar dar kažką padaryti. Ir čia kalba tas žmogus, kuris taip dažnai vartoja žodį manipuliacija. Tai pirmas dalykas, panašu, jog MCapital teisininkai, komunikacijos specialistai savo kompetenciją nelabai skiriasi nuo finansų konsultantų, šiaip džiaugiuosi tuo, bus proga nebijojo ateityje pasimatyti. O dabar, ką padarė Žilvinas Butkevičius? Ir vėlgi, teisininkai galėtų tai įvertinti jo paties. Šiaip jau šitą epizodą galėtų vertinti, jeigu aš imčiausi teisinių veiksmų, kas grėstų Žilvinui Butkevičiui, kai reikėtų pagrysti jo teiginius, nes aš savo teiginius pagrindžiu labai detaliai. Taigi, jisai paima mano dvi ištraukas, skirtingas ištraukas ir suklijuoja vieną. Aš sakau, kad elgiasi neetiškai MCapital ir man būtų gėda. Dabar esminis dalykas. Kodėl aš taip sakau? Prieš tai aš paaiškinu kontekstą. Tai yra pasakojimas, kurį aš turiu įrašytą, vardas, pavardė žmogaus ir paskui man šitą pasakojimą patvirtina kiti šaltiniai, kurių irgi vardus, pavardės, susirašinėjimus aš turiu ir teisme be jokios abejonės galėčiau pateikti, kurie labai aiškiai pasako, žiūrėkite, mes ne tik patys buvome įtraukti šitą piramidę, bet mum vadovai sako, mes jums norime parodyti, kaip pardavinėti, pakvieskite savo mamą, tėtį, brolį, sesę, na ir mes štai tokiu būdu pasitreniruosime. Ir tie žmonės iš esmės yra priversti, na, atėję dėl to, kad juos pakvietė artimas žmogus, norintis jam padėti ir taip toliau, jie yra priversti pasirašyti sutartį ir jie pasirašo sutartį ne su savo artimuoju, kuris už tai gautų komisinius, o su MCapital žmogumi. Tai yra, kaip ir sakiau, jie kaip siurbelės pirmiausia išsiurbė tuos, kurie pas juos ateina. Tai šiuo atveju, ar tai yra etiška, tai yra absoliučiai neetiška. Ar tinklinio marketingo verslas iš principo yra etiškas, yra neetiškas, žmonėms yra sukuriami nerealistiniai lūkesčiai, žmonės yra įveliami, kaip ir sakiau, į šeiminius konfliktus, jie yra priversti iš esmės patikėti iliuzijomis, eiti, prarasti savo draugus ir taip toliau ir taip toliau. Iš to pasipelno pirmiausia tokių piramidžių kūrėjai. Vienas iš jų yra Žilvinas Butkevičius. Vėlgi, tai yra melas. Ką mes darome? Mes taikome iš tikrųjų aukščiausios kokybės standartus, mes dirbome daugiau negu 10 metų Lietuvos rinkoje, tai yra nuo 2009 metų spalio mėnesio ir visą nuo pat kompanijos įkūrimo dienos, pirmos dienos, mūsų tikslas buvo
teikti aukščiausios kokybės paslaugas ir turėti profesionalumą, turėti edukaciją ir judėti būtent tą linkmę. Ir esu tikras, kad tie žmonės, kurie susidūrė su M-Capital iš gerosios pusės, jie puikiai žino tai ir gali tai paliūdinti. Ypač tie, kurie yra buvę ir kitose konsultacijose ir yra buvę M-Capital konsultacijose ar M-Capital seminaruose. Tai žmonės puikiai žino, kokia pas mus yra kokybė ir kokie yra kokybės standartai. Lietuvos bankas aiškiai pasakė, kad yra pardavinėjimo produktai, visiškai neatsižvelgiant, kalbant apie gyvybės draudimą, į poreikius asmens. Ir iš tikrųjų buvo atliktas Lietuvos banko tyrimas, kuriame visa rinka, na vėlgi, tai nebuvo didžiulės imties tyrimas, bet taip pat parodė, kad rinkoje tikrai dirba krūva nekompetingų konsultantų. Deja, Lietuvos bankas nesutiko atskleisti tiksliai duomenų, kokios kompanijos dirba nekokybiškai, kokie konsultantai dirba nekokybiškai, dėl to aš negaliu komentuoti Lietuvos banko pateiktų duomenų, tai yra nepateiktų duomenų. Ką čia komentuoti reklaminį tekstą M-Capital, man tik tai patinka labiausiai šita vieta. Esu tikras, kad tie žmonės, kurie susidūrė su M-Capital iš gerosios pusės, jie puikiai žino tai ir gali tai paliūdinti. Logiška. O tie, kurie susidūrė iš blogosios pusės, never mind. Tiek to. Beje, kalbant apie Lietuvos banko tyrimą, tai vėl čia įdomi situacija. Tai yra, kai reklamuoja save M-Capital ir pristato save, tai mes didžiausi, prisijungite prie didžiausio tinklo, 100 000 klientų, 100 konsultantų, o kai Lietuvos bankas atlieka tyrimą, iš esmės neįmanoma, kad ten nebūtų M-Capital, yra sakoma, oi, mes nežinom, ką jie ten tyrė, nieko komentuoti negalim, čia mūsų tai neliečia. Ką mes padarėme iš savo pusės, mes taip pat užsakėme slapto pirkėjo tyrimą, bet jau mūsų organizacijai. Gaila, aš dar neturiu tos tyrimo atsakymų, ką ištyrė slapto pirkėjo tyrimas, bet pirminiais duomenimis, tai mūsų konsultantai dirba gerokai kokybiškiau, negu dirba bendrai rinkos konsultantai. Ta pati rodo ir tai, kad M-Capital turi vieną mažiausių nutraukimų kiekių visoje rinkoje. Tai vėlgi. Mes nuolatos investuojame į mokymus ir nuolatos investuojame į labai aukštą kokybę ir į edukaciją. Tai reiškia, visų pirma, mes edukuojam ir tik po to parduojam. Mes turime konsultacijų protokolus, kuriuose yra išsiaiškinami kliento poreikiai ir tik tada, jeigu yra kažkoks poreikis, yra parduodamos vienos arba kitos paslaugos. O poreikis, aišku, yra visada. Mes jau girdėjome, kad pradėkime nuo tėvų, paaiškinkime, kad lėktuvas krenta, tada eikime prie vaikų, paaiškinkime, kad vaikam pilnamečiam reikės automobilį įsigyti, paaiškinkime kiekvienam, kad reikia užsiauginti savo sodą, kad ten būtų daug skanių vaisių ir būtų galima finansiškai būti nepriklausomam ir taip toliau ir taip toliau. Žodžiu, aš neįsivaizduoju situacijos, kur štai būtų susitikimas, ateina M-Capital konsultantas, pasikalba su žmogumi ir sako, ai ne, aš matau, kad jum jokio poreikio nėra, aš jum nieko nepardavinėsiu, tiesiog išsiskiriam, paspaudžiam vienas kitam rankas ir viskas. Taip pat man labai įdomu, kaip Žilinas Butkevičius sako, mes užsakėme tyrimo rezultatų dar nėra, bet aš pakomentuosiu, kad mūsų yra vieni profesionaliausių, etiškiausių, tai kuo remiantis tai yra teigiama. Na ir dar vienas aspektas. Jūs kalbate apie sutarčių nutraukimo statistiką, kad jinai yra viena mažiausia pas jūs. Tai pirmiausia, jeigu sakote tokį dalyką, parodykit tą statistiką. Vėlgi, kuo jūs remiatės, kokie yra skaičiai, ką būtų galima palyginti. O antras dalykas, kodėl jūs manote, kad tai rodo jūsų pardavėjo profesionalumą. Daugeliu atveju tinklinio marketingo piramidėse produktas yra perkamas, o paskui išlaikomas ne todėl, kad tas produktas būtų labai geras arba jo labai reikėtų, o todėl, kad jį pardavė artimas žmogus. Tai jeigu tu nusipirkai investicinį gyvybės draudimą iš savo, pavyzdžiui, dukros, arba iš savo žmonos, arba iš savo kokio nors ten labai gero draugo, tu jo nenutraukinėjai vien todėl, kad nesusigadinti santykių. Iš tikrųjų, aš pats asmeniškai, kai vedu seminarus, kurie kai kurie mokami, kai kurie nemokami, visą laiką seminaro pradžioje aš paminiu, kad visa tai, ką mes darome, yra susiekiu padaryti taip, kad jūs gautumėte žinių ir jeigu gausite geras žinias, aš labai labai norėčiau, kad jūs taptumėte mūsų klientais. Tai visą šitą interesą aš deklaruoju iš pat pradžių, dar pradėdamas vesti netgi nemokamą seminarą. Jeigu pasirodys informacija ir kaip mes dirbam naudingą, labai labai tikiuosi, kad dalis iš jūsų nuspręsite atkeliauti ir kitus M-Capital renginius ir galbūt tapsite mūsų klientai. Tai vėlgi, aš nemanau, kad tai yra neetiškas ar kažkoks tai smerktinas elgesys. Čia sustokime, nes čia yra labai labai svarbi vieta ir tai yra manipuliacija. Ir M-Capital žino, kad tai yra manipuliacija, nes jie tą manipuliaciją labai sąmoningai naudojasi ir jie labai bijo, kad jūs suprasite, kad tai yra manipuliacija. Taigi aš teigiu, kad tai yra neetiška. Žilinas Butkevičius klausė, kas blogo ir kas neetiško, jog aš prisistatau ir sakau, kad jūs tapsite mūsų klientais. Aš paaiškinsiu. Žmonės ateina pas jūs kaip pas nepriklausomus finansų konsultantus, ne kaip pas konkrečių įmonių, konkrečių finansinių produktų pardavėjus. Jūs nesakote seminaro pradžioje, sveiki, aš atstovauju
kompensa investiciniam gyvybės draudimui ir invaldos privatiem pensijų fondam. Ir aš pardavinėsiu jų finansinės paslaugas ir aš jums apie kitas alternatyvas nepasakosiu ir taip toliau. Jūs sakote, mes jums duosime geriausius jums patarimus. Ir žmonės, kai girdi, kad žiūrėkite, jūs tapsite mūsų klientais, jie galvoja, kad jūs parinksite jiem geriausius patarimus. Iš tikrųjų, taip nėra. Jūs pardavinėjate konkrečių įmonių, konkrečius produktus. Žmonės galbūt nesuprato, tai aš paaiškinsiu dar paprasčiau. Mano rankose yra batai. Štai Nike dėžė, aš tikrai nereklamuoju, nieko už dyko negavau, aš pats nusipirkau šituos batus. Jūs jau matėte, kaip aš su jais bėgu. Štai atidarom šitą dėžę, čia yra šitie batai, o čia yra čekis. Aš tą čekį jums galiu iš arti parodyti, nežinau, ar sufokusuos, ar nesufokusuos, 146 eurai. Batai man kainavo 137,97 eurai. Aš nusipirkau Nike Zoom X Invincible Run batus. Kaip aš šitos batus rinkausi? Tai yra labai svarbu. Pirmiausia, aš pagalvojau, man reikia bėgimo batų, nes aš noriu pradėti bėgioti. Tada aš pagalvojau, kokių man batų reikia. Aš daug sveriu, aš jau esu 42 metų, aš bėgiosiu greičiausiai lėtas tokias 10 km distancijas ir greičiausiai mieste, tai yra ant kietos dangos. Man reikia, kad batai būtų minkšti. Tada aš keliauju į internetą, į YouTube, įsivedu batų apžvalgas, aš pasižiūriu pagal kainas, pagal kategorijas, kas yra geriausia 23 metais. Be jokios abejonės reikia rasti balansą tarp kainos, kokybės ir taip toliau. Aš iš karto atmetu dalykus, kurie man netinka. Pavyzdžiui, aš radau labai fainus batus, kurie tikrai atrodytų ir kaina yra patraukli, bet aš išgirdau, kad jie turi vieną trūkumą. Tai yra bėgant, jie yra labai garsus, tai yra jie garsiai nusileidžia ant asfalto, o man tai labai labai nepatinka. Aš nenoriu, kad žmonės atsisukinėtų kur nors Vingio parke, kai aš prie juos bėgu. Žodžiu, finale aš išsirinkau keletą batų, kurie man tinka. Tada aš pasižiūrėjau jų kainą Jungtinėse Amerikos valstijose, tam, kad aš žinočiau, kiek jie kainuoja štai tokiose rinkose. Tada aš susiradau čia Lietuvoje Google pagalbą, kas juos parduoda. Dalies batų iš vis nebuvo, aš neradau, kas juos parduoda, dalį batų aš radau čia Lietuvoje. Ir konkrečiai šitos batus aš radau vienintelę porą Sportland parduotuvėje, Pilaitės outlet šitam prekybos centre. Aš pamačiau, kad yra nuolaida, nes šiaip jie kainuoja apie 170 dolerių. Lietuvoje buvo parašyta, kad nuolaida nuo 200 eurų iki 138 eurų. Tinka, mano dydis 46, tinka. Aš atvažiavau į parduotuvę, aš nuėjau prie taip vadinamo pardavėjo konsultanto ir aš neprašiau konsultacijos, aš sakau, žiūrėkite, yra konkreti batų pora, aš norėčiau šitos batus nusipirkti. Atnešė, sako, štai paskutinė pora, aš ją nusipirkau. Na ir dar ko, nusipirkau bėgimo keletą jų. Dabar, kaip elgiasi daugelis žmonių M-Capital kursuose? Tai yra, jie surenka žmonės, kurie apskritai nežino, kas tai yra batai. Aš suprantu, kad tą sudėtingai įsivaizduoti, bet taip yra. Jie sako, žiūrėkite, mes jums pradėsim viską aiškinti nuo pagrindų. Ir ateina žmonės, kurie kažką girdėjo apie tuos batus, bet jie ateina basi ir jie sako, žiūrėkite, mes jums pirmiausia, mes sakom, kad batai yra labai geras dalykas, aš sutinku visiškai 100%, jie papasakojo, kaip gerai yra turėti batus, kaip pavyzdžiui, šalta, ledas, arba eiti ir neužlipti ant stiklo, arba kokio aštraus akmens, nu fantastika, ir visi galvoja, wow, batai yra toks geras dalykas, ir tada jie sako, mes jums parinksime kiekvienam geriausius batus, ateikite pas mus ir mes jums parduosim geriausius batus, ko nežino susirinkę, kad šitie žmonės atstovauja tik tai vieninteliam gamintojui, kuris gamina basutes ir dar šalia šlepetes naminės. Va dvi įmonės, viena gamina šlepetes, kita gamina basutes. Viskas. Žmonės ateina ir jie galvoja, mum parinks geriausius batus. O jūs žinote, alternatyvų yra milijonas. Yra sportiniai batai, yra botai, jeigu ten kažkur lyja arba į daržą nedirbti, ar ne, yra kasdieniai batai prie džinsų, yra kostiuminiai batai ir taip toliau. Viskas priklauso nuo tavo poreikių. Bet žmonėm visiems be išimties yra įkišamos tos pačios basutės. Tai pirmas dalykas, kur jūs esate apgaunami, jum net nepaaiškinama, koks yra normalus batų pasirinkimas, kad galbūt tos basutės jum apskritai yra netinkamos. Na, o jeigu jum yra tinkamos basutės, jeigu jūs tikrai nusprendėte, kad investicinis gyvybės draudimas jums yra geriausias kaupimo instrumentas, jūs pirmiausia išsiaiškinkit, kas yra tų basučių gamintojas. Galbūt yra tokios pačios basutės arba net kokybiškesnės už mažesnę kainą, o galbūt jums reikia kitų basučių su kitų užsegimų, gal kitos spalvos, gal kitos medžiagos, ten odinių ar dar kažkas. Jums tiesiog yra įkišamas į dantis konkretus produktas ir jūs įsivaizduojate, kad jums buvo atlikta konsultacija, kad jums buvo pasiūlytas geriausias produktas atsižvelgiant į jūsų poreikius. Ir tada man rašo žmonės ir klausia, žiūrėk, atėjo mano ten pažįstama, atėjo mano bendradarbė, prakišo man tą investicinį gyvybės draudimą, ką man dabar daryti? Aš sakau, nežinau, kodėl jūs iš visko dėl tas klausimas kilo, taigi gerai, jums pažadėjo, kad bus gera graža. Ne, aš pasižiūrėjau, praėjo 5 metai, praėjo 10 metų, aš už galvo čia susijėmęs.
Aš ir sakau, jūs nusipirkote basutes ir per tas basutes žiemą einate į darbą pėsčiomis. Ir jūs klausiate, kodėl jums šala kojos? Todėl, kad jūs pasirinkote produktą, kuris galbūt jums buvo visiškai netinkamas. Bet dar kartą sakau, į jūsų poreikius atsižvelgta nebuvo, buvo atsižvelgta į pardavėjo poreikius. Čia ir yra esminis dalykas. Tai kai yra sakoma, kad aš deklaruoju savo interesus tokiu būdu, nieko panašaus. Ir jeigu jūs manim netikite, pasižiūrėkite įstatymus. Tai yra Lietuvos draudimo įstatymo 158 straipsnis. Draudimo produktų platinimo sąlygos. Prieš sudarydamas draudimo sutartį, draudimo produktų platintojas, remdamasis iš draudėjo gautą informaciją, turi tiksliai nustatyti to draudėjo reikalavimus ir poreikius ir suprantamą formą pateikti draudėjui objektyvę informaciją apie draudimo produktą, kad draudėjas galėtų priimti informaciją pagrįstą sprendimą. Bet kuris platintojas turi pateikti draudėjui asmeniškai pritaikytą rekomendaciją ir paaiškinti, kodėl konkretus produktas geriausiai atitinka draudėjo poreikius ir reikalavimus. Skambinau, kviečiau į susitikimą, bet sakė, kad jau turi draudimą, tai ir nebesustikom. Tai ble, tai jeigu turi draudimą, jau 5% darbo jūsų yra padaryta, žmogus jau supranta, kad jam reikia investuoti pinigus, auginti savo sodą ir pasirūpinti to sodo saugumu. Yra aibė reikalavimų fiziniams ir juridiniams asmenims, kurie parduoda draudimo paslaugą. Ir čia būtų galima pusę valandos įstatymus cituoti, galite atsiversti patys ir pasižiūrėti, bet aš jums norėjau parodyti dar vieną vietą. 161 straipsnis reikalavimai draudimo brokerių įmonei. Ir čia yra rašoma, draudimo brokerių įmonė neturi teisės vykdyti jokios kitos ūkinės veiklos, išskyrus draudimo, perdraudimo ir pensijų kaupimo produktų platinimo ir kitų finansinių paslaugų teikimo veiklą. Jokios kitos veiklos. Kodėl? Dėl interesų konflikto. Dėl to, kad tu negali sakyti, kad aš tavę, pavyzdžiui, už pinigus konsultuoju arba aš tave šviečiu finansiniais klausimais ir tuo pačiu metu būti suinteresuotas pardavinėti konkretų finansinį produktą konkrečios įmonės. Tuo tarpu M-Capital, nors yra įsigijusi draudimo brokerio įmonę savo laiku, jie sako, mes nesame draudimo brokeriai, mes esame draudimo tarpininkai, mums šitie reikalavimai negalioja. Na ir jūs galite pasižiūrėti. Finansinės laimės akademija. Tavo finansinė laisvė prasideda čia. Žodžiu, startas yra spalio 11 dieną, visi kas nori dar gali čia pakliūti, aš tikrai nerekomenduoju to daryti, bilietas 400 eurų. Kapi, išgirdi dar mane? Ar reikės anekdoto apie seksą? Tai vėlgi, ką tai parodo, daugiau parodo Skirmanto Malinausko, labai mažą įsigilinimą į tai, ką mes iš tikrųjų veikiame. Iš tikrųjų, netgi buvo toksai komentaras, kad Skirmantas Malinauskas pats parašė komentare, kad jisai gilinosi tik vieną valandą jam M-Capital veiklą ir padarė valandos trukmės video. Iš tikrųjų, dabar jau gaunasi, kad padarė antrą valandos trukmės video, kurio analizė sugaišo netgi vieną valandą laiko. Eik tu ką, kumbukas kaip tapkė! Ir, na, bent jau man atrodo, kad kažką analizavus vieną valandą, tikrai sunku yra padaryti objektyvų ir video, kuris būtų apie tiesą, o ne apie savo kažkokį tai įsivaizdavimą. Dabar tiesiog pasitelkime sveiką protą. Pirmą savo epizodą, kurį aš dariau apie finansų konsultantus, net nežinodamas, kad aš susidursiu su M-Capital, ten buvo 4 finansų konsultantai apžvelgti. Vien tam, kad aš pasižiūrėčiau jų video, susirašiau tas vietas, kurios man yra įdomios, vėlgi pasidaryčiau fact-checkingą, pasakyčiau, kurie yra neteisūs, vėl susirašiau statistiką, jūs ten matėte, nuo nekilnojamo turto iki ETF ir panašiai, daug temų buvo apžvelgta, kaip galima tai padaryti per valandą. Tai yra, pats žmogus rašinėja video, aš suprantu, kad jo video yra gerokai paprastesni negu mano, atsisėdo, pakalbėjo bet ką, papezėjo ir jam viskas yra labai gerai, svarbu įtarpti, kad ateikite į Freedom 24 arba jam Capital ir jam pinigai nuo to kapsėtų. Bet kaip mano epizodą galima padaryti per valandą? Kitas dalykas, kad apie tai, kaip mes dirbame, gali atsiliepti ir mūsų klientai, aš dėsiu keletą atsiliepimų būtent iš mūsų klientų, ką jie galvo apie šitą organizaciją, ką jie galvo apie mane ir kokią taip padarė įtaką jų finansiniam gyvenimui. M-Capital vaikinai jau bandė blokuoti mano epizodą, jie pralaimėjo, YouTube'as atmetė jų pretenzijas kaip visiškai nepagristas. Skirmantas taip pat didžiuojasi, kad reiškia tuo, kad YouTube'as atmetė mūsų skundą išimti video. Ar aš bandžiau, kad Skirmantas išimtų video? Tai taip, tose natūralu, kad tai bandžiau ir manau, kad kiekvienas sveiko proto žmogus, jeigu ant jo yra dergiama pilamas purvas, jisai sieks tokią informaciją pašalinti, ypač jeigu ta informacija yra neteisinga ir netiksli.
ne, jūs dabar dergiate mane, jūs meluojate, aš tai parodžiau, bet aš niekaip nesikėsinsiu į jūsų epizodą, į jūsų video. Aš neprašysiu, kad jis būtų blokuotas ir taip toliau. Tai yra paminklas jūsų kvailumui ir nekompetencijai. Aš visada galiu atsakyti viešai. Taip, aš galiu papildomai imtis teisinių veiksmų, tai yra labai svarbu. Mes su Šviniumi jau pasimokėme, kai jis mus užvertė ieškiniais, mes tik tai gynėmės, bet paskui aš pats padaviau jį į teismą, laimėjo, jisai mums pinigus jau sumokėjo, jisai turėjo aibę problemų, tai jeigu dabar antrą kartą pasikartotų Šviniaus istorija, pavyzdžiui, M Capital nuspręstų mane paspaust, aš iš karto imsiuos tų pačių teisinių veiksmų, tam, kad sąlygos būtų mūsų vienodos. Ir patikėkite, šitos procesus aš laimėsiu, nes jūs patys matote, kad jūs man pateikėte kaltinimus visiškai melagingus, nepagrįstus, kalbėdamas apie viską, nuo mano turtinės padėties iki mano epizodų. Tai kas ir buvo padaryta skirmant to video, tai ta informacija buvo net neteisinga, jinai buvo netiksli, jinai buvo su krūva manipuliacijų, bandymų pritemti ir bandymų pašiepti, pasijuokti ir apšmeišti. Tai taip, aš bandžiau tą video išimti, aš padaviau YouTube'o copyright claim tą užduotį, bet kadangi aš to nesu niekada gyvenime daręs, aš net nežinau, kaip tai tiksliai padaryti. Ir YouTube'as atmetė šitą kleimą. Reikia suprasti keletą dalykų, kad YouTube'as nevertina to, ar Skirmantas Malinauskas yra teisus ar ne. YouTube'as tik vertina, ar yra pažįstos autorių teisės ar ne. Šiuo atveju aš įdėjau tiesiog, kad Skirmantas naudoja mano video ir jį naudoja darydamas savo video. YouTube'as vertino, kad tai yra labai trumpa atkarpėlė video, kad ten keletas tik tai sekundžių. Ir, reiškia, nusprendė, kad tai yra na, pakankamai nedidelis turinys ir nereikės dėl to išimti video. Bet tai niekaip nėra susiję su to, koks turinys buvo pas Skirmantą Malinauską kanale. Tai va, tai tiesiog nebuvo, YouTube'as nepripažino, kad tai yra autorinių teisių kažkoks tai pažeidimas. Tai va, tai aš nemanau, kad čia Skirmantas laimėjo kažkokį tai teismą, kad didysis YouTube'as nusprendė palikti jo video. Iš tikrųjų, tai čia yra visiškas menkniekis, tiesiog tas skundas nebuvo supildęs gal iki galo, arba Skirmantas Malinauskas puikiai žino, kaip montuoti video, kad iš svetimų video paima labai labai trumpas vietas, kad negautų būtent šito YouTube'o copyright claim'o. Ir čia yra esmė. Esmė, kodėl M Capital pralaimėjo šitą karą, aš neskelbiau jokio karo, jie patys sako, kad man paskelbė karą, kuris net nėra prasidėjęs. Aš padariau vos kelis epizodus ir visi iš karto pamatė, kas yra kas. Aš niekada neskundžiau nei vieno savo paminėjimo, tegul žmonės mato. Aš pasiėmiau šį kartą ne ištraukas, o visą Žilvino Butkevičiaus video, nes jis visas yra skirtas man, aš ten esu minimas, aš turiu teisę atsakyti ir pagal YouTube taisyklės, ir pagal Lietuvos Respublikos įstatymus. Tik menkysta galėtų tokį video skųsti. Pamatysim. Ar eilinį kartą Žilinas Butkevičius įrodys, kas jis toks. Na, bet esmė, kodėl jie skundžia? Todėl, kad jų visas verslas yra pastatytas ant kritikos tildymo. Jų visas verslas yra pastatytas ant santykio vienas su vienu. Taip, tu gali pravesti kažkokius kursus, mokymus, ten motivaciją, pakilnokim rankas į viršų, bet kai ateina laikas pasirašinėti sutartis, nuo kurių ir byra pinigėliai, tu konsultantas, tu esi vienas su vienu su klientu. Ir jeigu tas klientas staiga pradeda uždavinėti nepatogius klausimus, pradeda domėtis alternatyvomis, pradeda kalbėti dalykus, į kuriuos tu neturi atsakymų, jeigu tas klientas bendrai blaiviai mastu ir abejoja, tavo gyvenimas labai stipriai pasunkėja. Lygiai taip pat, kaip pritraukimas žmonių į piramidę, jeigu jie pradeda turėti abejonių, ar viskas, kas mums yra sakoma, yra tiesa. Ir aš daug kartų sakiau, aklai nieko netikėkite, taip pat ir manimi. Tiesiog pasižiūrėkite į faktus, pasidarykite išvadas patys. Tai būtent dėl to jūs ir trinate šituos epizodus, būtent dėl to jūs ir stengiatės mane užtildyti ir jums tai nepavyks. Net jeigu pavyktų ištrinti šį epizodą, už tai aš prašau visų, kurie dabar jį žiūrite, nu nepatingėkite, paspauskite patinka, parašykite komentarą, nuo jūsų priklauso, ar tas epizodas išliks, ar aš šitoje vietoje atsilaikysiu. Bet net jeigu YouTube'as jį blokuotų, gerai, aš įdėsiu naują dalimis, mes pratęsime šitą istoriją nebejotinai. Todėl, kad kuo mane labiau spaudžia, tuo aš labiau tam spaudimui priešinasi. Ir kai žmogus su tokia šypsena tarsi apie natūralų dalyką kalba, mes baudžiam kritikus, mes stengiamės, kad tos kritikos nebūtų, mes esam patys geriausi, nors faktai rodo priešingai, na, man į tai žiūrėti yra paprasčiausiai apgailėtina. Pardavinėti abejotinos kokybės produktą nepažįstamiems žmonėms, skambinėti ir taip toliau. Mielas Skirmantai, tai draudimas bendraja prasme ar gyvybės draudimas, net jeigu jums jisai nepatinka, tai nėra abejotinos kokybės produktas. Tai draudimas yra produktas, kurį mes renkamės
su tikslu, norėdami suvaldyti savo riziką, ir ta rizika gali būti įvairiausia, tai lygiai taip pat pagalvokite, kas vyko iki 2000 metų Lietuvoje, kada civilinės atsakomybės draudimas nebuvo privalomas. Aš dar pamenu tos laikus, kad jeigu padarė kažkas avariją, žmonės ten eina vos ne iki muštynių dėl to, kad neturėdavo civilinės atsakomybės draudimo. Ir draudimo turėjimas arba didesnis draustumas, tai yra pažengusios finansiškai raštingos visuomenės indikatorius. Tai aš nežinau, ar kas nors iš jūsų norėtumėte sugrįžti dar į prieš 2000-uosius laikus, kada draudimas, būtent civilinis draudimas, nebuvo reikalaujamas ir nebuvo jisai privalomas. Aš bent jau nenorėčiau. Šią dieną reikia suprasti, kad žmonės draudžiasi nuo įvairiausių dalykų. Esu tikras, kad kiekvienas iš mūsų draudžiame savo namą, draudžiame savo automobilį, kas civilinės atsakomybės draudimu, kas ir kasko draudimu. Ir vėlgi mes suprantame, kad tai yra naudingas dalykas, o ne kažkokios tai abejotinos kokybės dalykas. Tai vėlgi teikti, kad mes pardavinėjame abejotinos kokybės produktą, tai yra draudimą, na, yra švelniai tariant netiesa, ir tai yra vėlgi informacijos iškraipimas. Na vėlgi, M Capital lygis, toks kaip Šviniaus advokatų, kur tiesiog išėma mano citatą, pakeičia žodžius, išėma iš konteksto ir sako, žiūrėkite, tai kažką įrodo. Tai ką dabar daro Žilinas Butkevičius? Aš kalbu savo epizode apie daug MLM piramidžių. Aš rodau jums Herbalife papildus, ten pomidorų sriubą už 35 eurus, arbatą kažkas platina. Aš rodau jums įvairiausią ten kosmetiką ir taip toliau. Ir aš sakau, dažniausiai MLM tokia tipinė situacija yra, kai jūs gaunate abejotinos kokybės produktą ir turite jį pardavinėti nepažįstamiam žmonėm ir klausimas, ar tai yra svajonių darbas. Jisai paima šitą citatą ir sako, kad neva tai aš investicinį gyvybės draudimą vadinu abejotinų produktų. Dar kartą, investicinis gyvybės draudimas, kaip ir maisto papildai arba kosmetika, savaime nėra abejotinas produktas. Bet kuriuo atveju, jeigu tu turi vieną vienintelį partnerį ir tavo verslas yra pastatytas ant to, kad tu gautum komisinius, jisai iš karto tampa abejotinu dėl to, kad ar jisai tiks žmogui, ar jisai netiks žmogui, tu jį pardavinėsi tik tai tokį. Tu nesiūlysi alternatyvų, tu neieškosi geriausio varianto konkrečiam žmogui, tavo tikslas yra prastumti būtent šitą produktą. Nu, pavyzdžiui, koks nors Top Shop pardavinėja savo, nežinau, ten stebuklingų šepečius grindim valyti. Iš esmės, jiem nėra įdomu, ar tai yra geriausias pasirinkimas, galbūt dulkių siurblys būtų geresnis pasirinkimas. Jiem nėra svarbu, ar yra pigesnė ir geresnė alternatyva, ar ne, galbūt žmogus galėtų kokybiškesnį šepetį nusipirkti už pigiau. Jiem svarbu yra prastumti savo šepetį. Tai dėl to iš karto tokia veikla pasidaro abejotina, bet kaip mano citata išvarto Žilvinas Butkevičius, na, aš tiesiog suprantu, kad absoliučiai jokių argumentų jis neturi. Pirmą kartą nieko nesiūlo, tiesiog pakalba, tada na ir galų gale tavo mamai yra pasiūloma, nusipirk šitą produktą. Visiškai normalu, mano galva, kad žmogus, kuris dirba draudimo pardavėjų, jisai uždirba savo atlygį. Tai jeigu jisai dirba brokerio ar tarpininko įmonė, vėlgi jis atlieka darbą, jis išrašo polisus, pasako apie juos konsultuotą temą, ir tai yra normalu, kad ta žmogus ima iš to ir uždirba. Ir šito vietoje dar susidaro tos įspūdis, kad Skirmantas Malinauskas yra baisiai nepatenkintas, kad kažkoks žmogus uždirba pinigus į savo darbę, kokį tą darbą jisai bedarytų. Tai vėlgi, aš dar kartą pabrėšiu, kad pats Skirmantas Malinauskas irgi daro darbą, už kurį uždirba tikrai labai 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 gerus pinigus, ir tai aš esu tikras, kad yra prie top 1% Lietuvos labiausiai pasiturinčių žmonių. Don't lie. Nemeluok. Vėlgi, paimta mano citata, tiesiog jūs matėte, per vidurį žodžio yra nukirpta ir iš karto pridėtas kitas žodis, na ir yra sakoma, kodėl aš piktinuosi, kad žmonės gauna už savo darbą gauna pinigus. Tai patvirtinama yra tai, kad aš buvau visiškai teisus kalbėdamas apie tai, kad įtraukiami artimieji, ir aš piktinuosi ne už tai, ne dėl to, kad žmonės gauna pinigus už savo darbą. Jūs tiesiog tokiu būdu manipuliuojate naujai atėjusiais žmonėmis. Jūs sakote naujai atėjusiam žmonėm, atsivesk kokį nors savo pažįstamą ir mes štai pravesim mokymus tau, kaip reikia pardavinėti, kaip reikia konsultuoti. Jūs net nepasakote, kad galų gale jūs įsiūlysite draudimą arba privatų pensijų kaupimą tam artimam žmogui. Ir pats svarbiausias dalykas, kas yra netiška, dėl ko aš tai pasakiau, tai yra žmogus atėjęs, jį atsiveda artimiausias žmogus, nežinau, sūnus, dukra, draugas koks nors, jisai atėjęs, jis yra ypatingai pažeidžiamas. Tai yra, jeigu Lietuvos bankas žiūri arba priežiūros institucijos žiūri, jūs turite atkreipti tai dėmesį, jisai ateina padėti, nes galvoja, galbūt čia laukia karjera, uždirbti pinigai ir taip toliau. Ir jeigu jam yra siūlomas kažkoks arba brukamas kažkoks produktas, jis negali pasakyti ne. Ne dėl to, kad jam to produkto reikėtų, o todėl, kad šalia sėdi žmogus ir jis supranta, kad jo negali pakenkti štai jo artimajam, jo draugui ir panašiai.
čia yra netiška, aš apie tai kalbėjau, tai nėra konsultavimas, tai nėra objektyvi informacija, tai yra elementarūs pardavimai, yra pardavinėjimo produktai, visiškai neatsižvelgiant, kalbant apie gyvybės draudimą, į poreikius asmens. Skirmantas Malinauskas teigia, kad klientai nėra konsultuojami. Ir vėlgi tai yra, tai taip pat dar sako, kad mes neatsižvelgiame jų poreikius ir yra labai blogai, kad perka net jas išgamintą. Vėlgi tai yra netiesa, tai yra melas ir mūsų pardavimo procesas, jeigu būtų Skirmantas Malinauskas į tai pasigilinęs, užtrunka ne vieną susitikimą, viso pirmo susitikimo metu mes aiškinamės poreikius, konsultuojamės, antro susitikimo metu galbūt pristatome potencialius sprendimus ir dar užtrunka keletas susitikimų, iki kol įvyksta pats pardavimas. Ir jeigu pasižiūrėsime į M-Capital pardavimo procesą ir į mokymų sistemą, tai bene didžiausia dėmesį mes skiriame tam, kad būtų atliepti ir išsiaiškinti kliento poreikiai. Pirma, padaryti pardavimus tėvams ir tada, kai padarot pardavimus tėvams, grįžti prie vaikų ir sakyti, iš valstybės gaunat po 70 eurų, reikia vaismedžių sodus auginti ir vaikams. Mumis netiki ir nereikia. Eime. Ne. Tikiu. O kur yra kvailių šalis? Štai už to mišką. Gerai. Nenoriu kartotis. Jūs matote, kas yra sakoma viešai, kas vyksta iš tikrųjų. Nenoriu iš naujo kartotis, kuo skiriasi pardavimai nuo konsultacijų. Jeigu jūs norite konsultacijų, nueikite pas ekspertą, kuris nepardavinėja, kuris iš tikrųjų pasižiūrės jūsų poreikius ir paims pinigus už savo sugaištą laiką ir už savo kompetenciją. Ir šito vietoj aš tikrai drąsiai galiu pakviesti Skirmantą Malinauską į mūsų kompaniją. Aš galiu jam atskleisti mūsų vidinius mokymus, kad jisai pasižiūrėtų, suprastų, mes turime ne vieną, ne visai 100 valandų turinio, kaip mes mokome konsultantus ir kaip mes dirbame. Tai jeigu Skirmantai sutiksite pasižiūrėti, ar tikrai norėsite atrasti tiesą, mūsų durys jums yra atviros. Ir mes linkę esam parodyti, kaip mes veikiame, tam, kad vėlgi galėtume drąsiai sakyti, kad tiesa yra svarbu, o ne drama yra svarbu. Ačiū labai, Žilvinai, už tokį dosnų pasiūlymą. Jūs sakote, kad mes kviečiame, aišku, jūs kalbate tada visos kompanijos vardu ir sakote, kad esate atviri. Tai tą atvirumą galima pademonstruoti, pavyzdžiui, nebandant ištrinti šito epizodo, nes jūs puikiai žinote, kas yra Barbaros Streisand efektas. Jeigu nežinote, paklauskite Vaidoto ir pamiršau, ir Monikos. O jeigu ir jie nežinos, kas būtų nenuostabu, tada pasigūglinkit. Tai pirmas dalykas, palikite mane ramybėj. Antras dalykas, jūsų dalį vidinių mokymų medžiagos aš turiu ir jie naudojasi čia. Naudojasi tik tai tam, kad parodyčiau, kaip išsiskiria jūsų žodžiai viešumoje ir kas vyksta už uždarų durų. Nesiūloma rinktis, tau nesakoma, žiūrėkit, yra 10 kompanijų, kiekvienos privalumas toks ir toks, tau yra siūloma viena konkreti kompanija, kuri vėliau sumoka tam pačiam M-Capital. Tas teiginys, kad yra blogai, kad parduodama yra netiesiai išgaminta. Jūs jau pastebėjote dėsningumą, man atrodo, net neverta sustoti ir kartotis. Aš citatoje sakau, kad blogai, jog save nepriklausomais konsultantais pristatantis asmenys nepateikė visų alternatyvų, o pateikė tik tai vieną alternatyvą. Kaip sakiau, nesiūlo rinktis tarp sportbačių, basučių ir kokių nors kasdienių batų, o iš karto sako, basutės jums yra geriausias variantas. Žilvinas tai interpretuoja, ką tik tai idėjas mano citatą, kad aš sakau, jog pirkti ne tiesiai iš gamintojo yra blogai. Jokio skirtumo, iš kur jūs perkate, jeigu kaina yra ta pati. Galite pirkti iš gamintojo, galite pirkti iš tarpininkų, internetinės parduotuvės ar panašiai. Tai reikia suprasti, kad kiekvienas paslaugos ar prekės gamintojas turi savo distribucinius kanalus. Ir tai nėra nei blogai ar gerai. Lygiai taip pat mes kaip vartotojai, mes neiname duonos pirkti pas kepėjai kepyklą, nes tai baisiai nepatogu. Tam mes renkamės prekybos centrą arba kažkokią tai online parduotuvę. Lygiai taip pat su draudimo srityje mes galime draudimą įsigyti tiesiai draudimo bendrovėje arba galime tai įsigyti per draudimo brokerį ar per priklausomą tarpininką. Tiesiog renkamės, kaip mums yra patogiau. Mūsų verslo modelis yra sudėliotas taip, kadangi mes pastebėjome, kad Lietuvos rinkoje yra trūkumas finansinės edukacijos, trūkumas kokybiško konsultavimo, būtent tą spragą norėdami užpildyti, mes ir sukūrėme šią kompaniją. Tai yra tai, kad mes daugiau laiko įdame į konsultavimą, daugiau laiko įdame į edukaciją, tai yra seminarai mūsų ir visa edukacinė sritis. Ir tik tada parduodame. Tai palaukit, ar jūs edukuojate, ar parduodate? Čia yra du skirtingi dalykai. Jie gali vienas kitam absoliučiai prieštarauti. Na gerai, aš jums priminsiu istoriją. STT kažkada net ir didžiulį ikiteisminį tyrimą buvo pradėję dėl medikų, kurie išrašinėdavo specialiai vaistus, buvo susiję su farmacijos kompanijomis, gaudavo pinigus, gaudavo įvairius mokymus užsienyje, išveždavo atostogų ir taip toliau ir taip toliau. Tai tas medikas, iš esmės jisai renkasi, kokį vaistą išrašyt, bet jis rašydavo ne tą, kuris yra galbūt pigesnis arba galbūt labiau tinkamas klientui, o tą, kuris jam atneš pačiam asmeninės naudos. Tai be jokios abejonės, tai yra vienas kitam prieštraujantis dalykai. Jeigu žmogui tai reikia tik
draudimo, jis nori susiforminti polisą ir viskas, tai viskas tvarko, jis gali eiti tiesiai į draudimo kompaniją ir tą padaryti. Bet jeigu jis nori kažko daugiau, daugiau edukacijos, daugiau žinių, daugiau konsultavimo, MCAPL galbūt bus ta vieta, kurią jisai pasirinks. Tai vėlgi dėl to, kad mūsų modelis yra skirtingas, kaip mes siekiame tą prekę ar paslaugą šiuo atveju parduoti. Šitą video aš kartu su jumis žiūriu ir aš vis laukiu, tai kada ateis tas momentas, kai bus parodytas kažkoks mano melas. Vėlgi, aš nebenoriu kartotis, čia ir yra problema. Nėra problemos, jeigu ateina Žiliūnas Butkevičius pardavinėti kompensą į investicinį gyvybės draudimą arba invaldos pensijų fondų sutarčių. Nėra problemos, jisai sako, žiūrėkite, aš pardavinėju šitų įmonių finansinius produktus. Problema prasideda, kai Žiliūnas Butkevičius sako, aš esu nepriklausomas ekspertas, aš jums nemokamas konsultacijas padarysiu arba netgi parduosiu. Tokiuose seminaruose jums tiesiog pasakojami banalūs dalykai, kurie, aišku, gali būti pakankamai naudingi. Štai vietoj aš noriu patikinti, kad Skirmantas Malinauskas, jis nėra dalyvavęs MCAPL seminaruose ir negali teikti, kas yra ten mokoma ir kuo ten nėra mokoma. Galbūt jis yra dalyvavęs kaip kažkoks slaptas asmuo ar kažkokio tai kitų vardų ir pavardį ir galbūt jis kažkiek viso to žino. Kaip ten bebūtų. Reikia suprasti, kad kai tau yra virš 40, kaip Skirmantui Malinauskui, kad daugelis dalykų atrodo savaime suprantami, įprasti, banalūs ir paprasti, nes tu jau turi gyvenimiškos patirties. Kai tau yra 20-25, tai net ir atrodo elementarūs dalykai, kaip veikia kreditinė kortelė, kaip veikia debetinė kortelė, kaip veikia paskola, iš ko nesudaryta ir kaip pasiimti būsto kredito būsto paskolą neapsigaunant, yra svarbus ir nebanalūs dalykai. Ir būtent todėl tiem jauniem žmonėm, kurie 20 metų nežino, kaip veikia kreditinė kortelė ir ateina pas Žiliūną Butkevičių, reikia suteikti žinių, reikia juos konsultuoti ir šviesti, o ne jiem pardavinėti. Tai vėlgi teikti, kad mes mokom paprastus banalius dalykus, vėlgi pašiepiant ir bandant apšveišti mūsų organizaciją, vėlgi tai yra netiesa ir tik tais bandymas vėlgi sumenkinti mūsų organizaciją. Na dar kartą, aš nežinau, kodėl aš turiu kartotis, bet čia yra tas pats per tą patį. Žiliūnas Butkevičius ne pirmą kartą visiškai iškreipė tai, ką aš pasakiau. Tai yra ne citatoje. Aš sakau, kad tokie mokymai gali būti naudingi, jeigu tai yra jauni žmonės, ten finansiškai neraštingi žmonės ir taip toliau. Tokiuose seminaruose jums tiesiog pasakojami banalūs dalykai, kurie aišku, gali būti pakankamai naudingi. Problema yra ne mokymuose. Problema yra, kad po mokymų forma yra paslėpiami paprasčiausi pardavimai. Tai iš esmės, taip, tiesa, kad mes mokom paprastus dalykus, tiesa, kad tai stengiamės perteikti paprastai, bet ne tiesa, kad na, tai yra sakym, kažkas tai blogo ar kažkas tai nereikalingo. Bet aš taip niekada ir nesakiau. Priešingai, aš sakiau, kad tai gali būti naudinga tam tikram kiekiu žmonių ir nemokymas yra problema, nebesikartosiu. Propagandai tai yra vadinama šiaudinės kaliausės metodu, kai tau labai sudėtinga tiesiog atsakinėti užduotus klausimus arba diskutuoti, tu įdedi į priešininko lūpas kažkokį tai žodį, kurio jisai nesakė, kažkokią tai mintį ir tada pats su savim pradedi diskutuoti. Vėlgi, žmonės renkasi, ką klausyti ir ko neklausyti. Aš esu visiškai ramus dėl to, kokią kokybę mes turime savo renginiuose, savo seminaruose ir aš esu tikras, kad mes mokome naudingus, kokybiškus ir etiškus dalykus dėl to, kad po eilės metų vis sugrįžta žmonės, kurie dalyvauja būna MCAPL seminaruose, kurie dalyvauja būna tarptose pačiose mano seminaruose, sugrįžta su puikiais rezultatais, sugrįžta su sėkmės istorijom ir su laiškais, kaip stipriai jų finansinį likimą pakeitė būtent šitos žinios ir reiškia šitą edukaciją. Tai dar kartą pabrėšiu, mūsų tikslas yra edukacija, švietimas ir mes siekiam būtent edukaciniu keliu parduoti save, savo paslaugas ir manau, kad yra etiškas būdas, kaip galima daryti verslą. Tai yra visų pirma, suteikti vertės, suteikti naudos, o tik tais po to sakyti, kad jeigu pas mus patiko, jūs galite ateiti ir reiškia pasirinkti vieną ar kitą paslaugą arba bendradauti su kompanijom Capital. Pasirinkti iš ko? Iš vienintelio investicinio gyvybės draudimo kompanijos varianto ir iš vienintelio privataus pensijų fondo kompanijos varianto. Ir jums pasakoma, kad tai yra geriausias pasirinkimas, kurį iš esmės už jūs ir padaro MCAPL, tik tai jums įperša, kad tai yra jūsų pasirinkimas, nes jūs jokio realaus pasirinkimo neturėjote. Tie žmonės, kurie žiūri šitą epizodą, jūs turite sudarę sutartis, ar jūs žiūrėjote alternatyvas. Tai yra, jiems sakoma, žiūrėk, tu gali būti toks pat, kaip mes sėkmingas. Dėti savo verslą pas mus. Jums reikės šiek tiek pasimokyti, jums reikės šiek tiek praktikos, bet jūs galėsite uždirbti pinigus. Ne vieną kartą pamini, kad prisijungus prie tinklės rinkodaros kompanijos ir čia vėlgi jis gretina kitas kompanijas su MCAPL, yra gausybė kartų tas daromas, jisai teigia, kad reikės šiek tiek pasimokyti ir viskas, ir jūs čia galėsite judėti ir dirbti. Realybėje tam MCAPL neužtenka šiek tiek pasimokyti. Jeigu norite startuoti su kompanija MCAPL, pirmą mėnesį jūs privalote tik tais mokytis, niekas neleidžia jums dirbti su klientais, po ko jūs neišsilaikote sertifikatų. Mėnesį.
net mėnesį pasižiūrėti štai tokius filmukus, kurių ištraukas aš čia naudojau. Lietuvoje ne vienoje kolegijoje ir ne viename universitete yra siūlomos studijos susijusios su investicijomis ir draudimu. Čia mes esame Švietimo mokslo ir sporto ministerijos tinklalapyje, dar aš pasižiūrėjau, kaip akredituotos tos studijos, profesinio bakalauro diplomas, studijų apimtis, kreditais ir forma, trukmė metais, tai yra nuolatinės studijos 3 metai, ištestinės studijos 4 metai. Vėlgi nėra taip, kad truputį pasimokom, tai yra mes turime visą online mokymų sistemą, kur video medžiagos yra sudėta daugiau negu 60 valandų, kurią reikia peržiūrėti, tekstai, sutartys, kurias reikia perskaityti. Taip pat kiekvieną savaitę mes turime praktinius mokymus ir dažniausiai net ne po vienus. Kiekvieną mėnesį mes turime darbinės strateginės sesijas, kiekvieną ketvirtį mes turime ilgesnius 2 dienų kongresus, taip pat turime pakopinius mokymus. Mūsų organizacijoje mokymų kiekvieną savaitę bent jau 4 valandos mokymų būna minimum. Aš nežinau kitos organizacijos, kuri tiek skirtų dėmesio edukacijai ir vidiniams mokymams. Aš esu tikras, kad Lietuvoje nėra kitos įmonės, kuri tiek daug skirtų vidiniam konsultantų mokymui, o gal netgi Europoje nėra kitos tokios įmonės, kuri skirtų tiek laiko ir tiek pastangų vidiniam mokymui. Tai šis tikrai neužtenka šiek tiek pasimokyti, kad gautųsi rezultatas, tikrai neužtenka šiek tiek pasimokyti, kad galėtum save laikyti finansų konsultantų. Tai yra visiškas melas. Vėlgi, kurio disponuoja ir manipuliuoja Skirmantas Malinauskas. Taip pat kalbant apie citavimo korektiškumą. Vėlgi, kai jūs žiūrite mano video, jūs matote arba pilną citatą, arba akivaizdu, kad yra paimamas trumpas gabaliukas, tiesiog juokui, kažkokio filmo ištrauka ar panašiai. Bet niekada nebus taip, kad aš paimčiau frazę, pirmą frazę iš vieno teiginio, kažkokią frazę iš antro teiginio, suklijuočiau per pusę, na ir tokį montažą paleisčiau. O būtent tą daro Žilinas Butkevičius. Tai yra, jis pasiema pradžią vieno sakinio iš vienos minties ir staiga priklijuoja visiškai kitą pabaigą. Tai apie ką aš kalbėjau konkrečiai, aš kalbėjau apie tai, kad žmonės, kurie ateina į tokias piramides apačioje tinklinio marketingo, jie niekada nepasivystų žmonių, kurie yra viršuje. Čia buvo kontekstas. Bet dabar kalbant apie kompetencijas, tai vienas iš kriterijų man asmeniškai yra tie patys jų video. Aš žiūriu tos video, aš kalbuosiu su rimtais žmonėmis, kurie iš tikrųjų išmano puikiai tiek ekonomiką, tiek finansus ir na visi juokiasi. Iš tikrųjų visi juokiasi ir aš kalbėjau savo pirmame video, kad labai gaila, kad Lietuvoje nėra rimtesnių žmonių, kurie užsiimtų tokiu masiniu švietimu, finansiniais klausimais ir panašiai. Nes rimti žmonės, jie turi rimtus klientus, jie dažniausiai tam laiko tiesiog negaišta. Na, o čia žmonės užsiėmė nišą. Kai tu su labai paviršutiniškom žiniom, su labai tokiais pigiais metodais gali pasiekti žmonės, kuriems iš tikrųjų tai atrodo kažkuriuo metu kaip labai labai didelis pasaulio stebuklas, čia genialus kažkokie atradimai ir panašiai. Paskui jie susidūrė jau laikui bėgant su to, kad jiem buvo nebūtinai pats geriausias sprendimas pasiūlytas. Tai šiuo atveju man būtų labai įdomu pasižiūrėti, vat jeigu Žilinas Butkevičius arba tas pats Gintaras Pociūnas susėstų su rimtais finansų ekspertais, na, man atrodo, jie ten būtų tiesiog suplėšyti į gabalus. Jeigu matosi, kad, na, žmonės tiesiog galbūt nenori, neturi pinigų ir nėra linkę sudarinėti kažkokių sutarčių, jiem yra pasiūloma žymiai geresnis dalykas, negu investicinis gyvybės draudimas arba pensijų kaupimo sutartis. Labai daug žmonių, būtent po tokių mokymų, jie tokiu būdu ir ateidavo į kompaniją. Jie ateidavo tam, kad jie įgyvendintų savo svajonę. Ir vėlgi, tai nėra tiesa, tai yra vėl bandymas pritemti, bandymas kažką tai sumanipuliuoti. Tiesa yra ta, kad mes turime aiškus atrankos kriterijus, mes turime atrankos procesą. Iš dalies tiesa yra ta, kad kai žmogus nori užsidirbti, kai jis nori daugiau pinigų turėti, mes galbūt pasiūlome jam prisijungti arba labiau, sakyčiau, pasiūlome susipažinti su kompanija Capital ir galbūt tai bus jam kažkoks tai kelias arba būdas užsidirbti papildomai, o gal ir nuolatinės pajamos. Tai, kad jeigu žmogus jau dabar sunkiai susitvarko su savo finansais ir jiems yra siūloma prisijungti, tai yra tikrai netiesa. Mes dirbam pagal standartus, pagal savo atrankos kriterijus, nes puikiai supratome per eilę metų, kad jeigu mes leisime organizaciją prisijungti kiekvieną žmogų, kuris nori, tai bus didelis bardakas. Na, jūs gal dar prisimenat komentarą, kur žmogus pasakojo, kaip jis buvo kviečiamas į susitikimą, o paskui buvo kviečiamas į M-Capital ir nei vienas iš mano kalbintų žmonių nepasakojo apie jokius ten stojamuosius egzaminus ar panašiai. Priešingai, visi sakė, kad buvo labai maloniai kviečiami, siūlomas pasirašinėti sutartis ir taip toliau. Tai kokiegi ten tie yra atrankos kriterijų ir kiek žmonių tų atrankos kriterijų nepraeina, vėlgi Žilinas nieko nepateikė. Jis tiesiog pasako tai kaip faktą, kaip suprasti iš viso žodžius atrankos kriterijus. Man tenka. Šią dieną mes netgi turime vienas dalykas atrankos kriterijus, kitas dalykas mes turime aktyvumo kriterijus, kur vėlgi čia Skirmantas Malinauskas manipuliuoja ir žaidžia to, kad mes kai kurios žmonės tiesiog išmetinėjom. Jau yra kvota, kad jeigu tu tam tikro kiekio neparduosi per tam tikrą laiką, tave iš M-Capital tiesiog išmes.
Taip, jeigu žmogus nedaro aktyvumo, kitaip tariant, jeigu jis nedalyvauja mokymuose, nedaro konsultacijų ir susitikimų, tokį žmogų mes pašaliname. Kodėl? Todėl, kad vėlgi mūsų praktika rodo ką, kad jeigu žmogus nedaro tos veiklos, neužsiima jo profesionalumas ir jo kompetencija krenta. Lygiai taip pat kaip sportininkas, kuris nesportuoja, jo fizinis pajėgumas krenta. Tai mes norime išlaikyti aukštą kokybę, aukštus standartus, dėl to tos žmonės, kurie yra neaktyvus, mes elementariai pašaliname iš tinklo. Ir manau, kad tai yra labai normalus procesas, kuris yra būtinas tam, kad išlaikyti aukštą kokybę. 2 valandos 15 minučių dar šiek tiek liko, pakentėkite, aš tikiuosi, kad jum įdomu, bet aš jau nebenoriu labai plėstis. Aš tiesiog norėčiau, kad Žilinas Butkevičius būtų sąžiningas ir paaiškintų savo auditorijai skirtumą tarp aktyvumo ir pardavimo. Nes jisai bando pasakyti, kad tie yra aktyvus, kurie parduoda. Nieko panašaus. Pradžioje visi pakankamai lengvai pardavinėja, nes pardavinėja savo artimiausiam ratui žmonių. O po to ateina laikas, kai tu būdamas labai aktyvus, bandydamas organizuoti susitikimus, sulauki labai daug ne, dėl to, kad ateina žmonės, tavo draugų draugai arba šiaip žmonės, kuriuos tu labai mažai pažįsti, jie tau nieko neįsipareigoja, nieko neskolingi ir jie tave tiesiog siunčia ant trijų raidžių. Ir žmonės, kurie labai daug laiko įdeda, jie gali neparduoti nieko. Tada ateina Žilinas Butkevičius ir sako, tavo sportinė forma mums netinka, tu esi čia kažkoks apsileidęs, eik lauk. Iš tikrųjų, peržiūrėjus video, mes pasidarėme net lentelę, kurioje surašėme laiko žymas, kiek kartų paminėta kažkokia manipuliacija, netiesa arba siekimas pasišaipyti. Tai tokių vietų visame valandos trukmės video yra daugiau negu 100 vietų. Tai Skirmanto Malinausko video yra tiesiog pilnas įvairiausių netiesų, bandymų išvedžioti, pritemti ir parodyti, kaip nėra iš tikrųjų. Prisiminkit vaikų darželį, kai vienas vaikas užduoda klausimą, o kitas sako, aš žinau atsakymą, bet nesakysiu ir viskas, ir jisai laimėtojas. Tai čia labai panaši Žilino Butkevičiaus situacija. Jisai savo epizodą 40 minučių jau praktiškai pabaigė, nelabai ten kas beliko. Ir jisai ne vieno rimto įtikinamo argumento, kur parodytų, kad aš sąmoningai pamelavau, ar netgi kur aš klaidinau netyčia, tiesiog neparodė. Tada jisai sako savo epizodo pabaigoje, bet mes turime 100 melų sąrašą, kur Malinauskas meluoja ir manipuliuoja, na, bet mes tą sąrašą turim ir niekam nerodom. Tai netikroviška, manęs neįtikina. Tal tinklo skrusdėlytės, kurios ten suneša į M-Capital po trupinėlį ir gaunasi milijoninės sumos. Ir tai yra visiškas melas. Nesupratimas, kaip veikia verslas, kaip veikia pardavimai, kaip veikia iš principo verslai. Praktiškai kokią organizaciją be paimsi, jeigu ta organizacija samdo pardavėjus ir jiems moka procentą nuo pardavimų, labai dažna situacija yra ta, kad pardavėjas uždirba gerokai daugiau negu jo vadovas. Jūs nesamdot pardavėjų, nes žodis samdom reiškia, kad jūs mokėtumėte algą ir kažkokia algos dalis galbūt priklausytų nuo pardavimų. Jūs susirenkate žmonės į savo MLM piramidę ir jūs jiems nieko nemokate, tik tai pasiimate dalį patys nuo jų pardavimų. Jeigu jis padarė gerą pardavimą, atnešė didelis apyvartas tai kompanijai, pardavėjai uždirba gerokai daugiau. Panaši situacija būdavo ir kai aš dirbau pardavėjų. Mūsų pizzerijos vadovė uždirbdo mažiau negu padavėjai, nes padavėjai darydo daugiau darbo, susirinkdo daugiau arbatpinigių ir tiesiog gaudavo didesnį atlyginimą. Tai iš tikrųjų paradoksali situacija, bet taip vyksta ir nemažai atvejų yra tokių. Dar kartą, padavėjai gauna algą plus arbatpinigius ir aš tikiu, kad geromis dienomis jie gali uždirbti visai nemažai. Jūs jokios algos niekam nemokate. Konsultantai gauna lygiai nulį, jūs tiesiog pasiemate dalį nuo jų pardavimų. Ypač pradžioje, kai jiems sekasi geriau pardavinėti, nes jie tiesiog bendrauja su artimaisiais apie tai ir kalbėjau. Kai jie pasidaro jum nebereikalingi, jūs jos tiesiog šveičiate lauk. Kalbant apie tas rusdalytės, tai faktas, kai tu startuoji, kai tu neturi kompetencijų ir nežinai, ką darai, tu uždirbi mažiau. Nes vėlgi mūsų veikla yra paremta vėlgi tais principais, kada kiek padarai, tiek uždirbi. Kai tavo kompetencija auga ir tu pats žinai, ką darai, tu moki kokybiškai atlikti ir moki konsultuoti, moki parduoti, tavo pajamos gerokai išauga. Aš pats esu tame, kaip ten sako, piramidės viršuje, ne? Nes kažkada aš startavau lygiai taip pat su M-Capital, kaip ir visi startavo ir sukūrėjau savo organizaciją. Ir tiek šiai dienai, tiek tai tada, kad aš dar aktyviai dirbau, buvo krūva žmonių, kurie uždirba gerokai daugiau negu aš tas, kuris juos pakvietė. Tai reiškia, net ir šiai dienai aš uždirbu gerokai mažiau, negu kad uždirba praktiškai visi mano komandos nariai. Tai mano komandos nariai uždirba gerokai didesnius komisus. Tai taip, kad teikti, kad žmonės kaip susidarytis neša pelnus kažkaip organizacijai, nu yra tiesiog netiesa ir tiesiog nesuvokimas verslo, kaip jis veikia. Lygiai tą patį mes galim pasakyti apie Maksimos Kasnikas, kad Maksimos Kasnikas irgi įskrusdarytės tempia pelnus Maksimui. Trečią kartą Maksimos Kasnikams moka atlyginimus. Jūs atlyginimų jokių nemokate, jūs pasiimėte dalį nuo piramidės dalyvių.
Ir čia iš vienos pusės tai yra tiesa, iš kitos pusės reikia suprasti, kad na, tai yra darbo santykiai, žmonės susitarė, kad jie dirbs tokį darbą už tokį atlygį ir viskas čia yra tvarkoje. Tai nieks ir jeigu nori tuos pelnus sugeneruoti, tai tu gali savo įkurti prekybos centrų tinklą ir tą bandyti tuos pinigus pasiimti, bet tai nėra taip lengva. Čia keli dalykai. Pirmiausia, klasika. Ir tai yra visiškas melas. 5 minutes later. Ir čia iš vienos pusės tai yra tiesa. Jam prastai su nervais. Jam prastai su galva. Antras dalykas, kad nedaug žodžiaut. Visų pirma, tikriausiai kyla klausimas, Žilinai, o iš kur pas tave įkrenta 100 000 eurų, kuriuos tu dar nori reinvestuoti kažkur tai. Tai atsakymas labai paprastas. Prieš daugiau negu 12 metų mes įkūrėme verslą, tu UAB Capital. 5 minutes later. Aš pats esu tame, kaip ten sako, piramidės viršuje, ne? Nes kažkada aš startavau lygiai taip pat su UAB Capital, kaip ir visi startavo ir sukūrėjau savo organizaciją. Ir tiek šiai dienai, tiek tai tada, kad aš dar aktyviai dirbau, buvo krūva žmonių, kurie uždirba gerokai daugiau, negu aš tas, kuris juos pakvietė. Man būtų labai įdomu sužinoti, kasgi yra tie vėliau atėję žmonės, tai yra eiliniai UAB Capital konsultantai, kurie gauna tokias 100 000 sumas, važinėja Porsche, gyvena prabangiai kažkur ten Tenerifėje ar Lietuvoje ir uždirbo tuos pasakiškus pinigus, didesnius negu uždirba Žilinas Butkevičius, būtent iš prekybos. Nes kaip veikia tinklinė piramidė? Aš tai aiškinau ir Žilinas Butkevičius tai dar kartą pakartojo. Tai yra, tu sukuri grupę žmonių, kurie atsiveda dar grupę žmonių, kurie vėlgi vedasi savaime dar didesnę grupę žmonių ir visi tie žmonės siunčia savo pinigus į viršų. Tai yra, dalį nuo pardavimų tu atiduodi savo grupės vadovui, tas grupės vadovas pats priklauso kažkokiai grupei, siunčia pinigus į viršų ir tie, kas yra viršuje, jie uždirba iš tikrųjų daug. Mes, kaip teigia Skirmantas Malinauskas, išnaudojam žmonės, šitaip su jais, kai elgiamės, man labai labai įdomu, kodėl nuo 2009 metų iki pat dabar, 23 metų, tai jau 14 metų, kodėl kai kurie žmonės dirba tokį darbą, kodėl kai kurie žmonės ateina į kompaniją Capital ir lieka 10 metų, 8, 7 metus dirba tokioje organizacijoje. Tad jeigu tai būtų tiesa, esu tikras, kad tie žmonės man pabėgtų ir surastų kitą normalų darbą. Bet realybė yra ta, kad tai nėra tiesa. Iš tikrųjų, žmonės pas mus uždirba gerus atlyginimus, tie, kurie įdeda savo pastangas ir darbą ir įdeda daug energijos. Vėlgi reikia suprasti, kad norint uždirbti gerus pinigus, reikia įdėti tikrai nemažai darbo ir pastangų. Esminiai žodžiai čia kai kurie. Mes jau žiūrėjome, UAB Capital kažkada dirbo 16 žmonių, dabar dirba 12 žmonių. Na, jeigu žiūrėti procentais, ketvirtadalį sumažėjo tų žmonių skaičius, bet jūs kalbate ne apie UAB Capital darbuotojus. Jūs iš esmės kalbate apie konsultantus. Mes neturime jokios statistikos, kokia yra kaita, kiek žmonių ateina, kiek žmonių išeina, kiek žmonių jūs paprasčiausiai išnaudojate, kaip sakiau, kaip citriną išspaudžiat. Jie patys sudaro sutartis, jų artimieji atsivesti sudaro sutartis, o paskui paaiškėja, kad juos tiesiog reikia mesti per bortą, nes jie jokios naudos netneša. Tai šiuo atveju mes galime kalbėti apie keletą žmonių, dažniausiai tai yra žmonės, kurie iššoka į piramidę pakankamai anksti, kurie sugeba iš tikrųjų uždirbti nemažus pinigus. Ir tada jie savo pavyzdžiu traukia visus kitus, na, o kiek iš tų atėjusių lieka, kaip jam ten sekasi, vėlgi sako, pas mus žmonės uždirba labai gerus pinigus, ką tik tai sakė tas pats Butkevičius, kad statistiškai uždirba 500, nuo kurių dar turi susimokėti mokesčius. Tai čia yra gerokai mažiau negu minimumas ir kad tai yra pagrinde papildoma veikla. Tai labai sudėtinga suprasti, apie ką mes kalbam, bet aš dar kartą sakau, kai jūs ateinate į bet kokią piramidę, įskaitant ir šitą tinklinio marketingo piramidę, nusimkite rožinius akinius. Jie ne tik tai jūs įtraukia į šitą tinklinio marketingo schemą, bet jie išgrėžia visus aplink jūs esančius žmonės, iš kurių jūs patys galėtumėte iš esmės gauti komisinius. Taip pat yra sakoma, kad UAB Capital neva tai atiminėja konsultantų komisinius. Konsultantas turi atsivesti savo kažkokius tai pažįstamus, mamos ir tėtus ir tada tas vadovas pakonsultuoja ir ant savęs susiformina. Tai aš esu girdėjęs, kad taip elgiasi kitose kompanijose ir tai yra ta juoda dėmė, kuri iš tikrųjų gadina visą draudimo rinką ir šito vietoje tikrai yra labai nesmagu, kad konkurentai, gal labiau kolegos, elgiasi netiškai, dirba netinkamai. Tas tikrai yra labai labai nefaina, bet lygiai taip pat mūsų srity, kaip lygiai taip pat kaip ir visose kitose srityse. Kokią sritį nepaimtam, kiekvienoje srity yra žmonių, kurie dirba netiškai, netinkamai ir ne pagal aukščiausios kokybės standardus. Paimkim autoservisus, paimkim statybas, paimkim odontologus, bet ką, kiekvienoje srityje mes rasime žmonių, kurie dirba netinkamai ir dėl to teikti, kad UAB Capital taip elgiasi ir bet vien tik tais UAB Capital taip yra daroma, yra vėlgi netikslu siekis kažkaip taip apšmeišti, pažeminti UAB Capital veiklą. Aš net nežinau, ką sakyti. Na gerai, paklausykite įdėmiai. Tai aš esu girdėjęs, kad taip elgiasi kitose kompanijose ir tai yra ta juoda dėmė, kuri iš tikrųjų gadina visą draudimo rinką
Ir šito vietoj tikrai yra labai nesmagu, kad konkurentai, gal labiau kolegos, elgiasi netiškai, dirba netinkamai. 5 minutes later. Ir dėl to teikti, kad M-Capital taip elgiasi, ir, bet vien tik tais M-Capital taip yra daroma, yra vėlgi netikslu. Žmogus pradeda savo mintį. Sako, aš girdėjau, kad pas konkurentus taip vyksta ir tai meta didžiulę dėmę visai rinkai. Na ir čia yra konkurentų problema. Suprask, mes nieko dėti. O savo mintį baigia teikti, kad vien pas mus taip yra netikslu. Tai yra, jis pats pripažįsta, kad pas juos taip pat taip yra ir be jokios abejonės, kad taip yra, nes aš kalbėjau su žmonėmis, kurie taip patyrė. Būtent tinklinio marketingo schemos, spastai, jie taip ir veikia. Tai nėra tiesa. Mes nesam kažkokia schema, mes nešam kažkokia tai piramidė. Taip, mes, kaip aš jau ir minėjau pačiu pradžioje, tas žodis piramidė, Skirmanto Malinausko lūpose skamba labai labai dažnai, su siekiu vėlgi parodyti, kad kokie mes čia blogi ir ar prigretinti prie finansinės piramidės. Tai mes veikiam nuo 2009 metų, mes veikiam pagal Lietuvos Respublikos įstatymus, mes veikiam etiškai, atitinkam visas normas, mes esam prižiūrimi Lietuvos banko, esam švari ir skaidri organizacija. Ir iš tikrųjų, kaip verslininkas, galiu padaryti pasakyti, kad mūsų įmonė iš tikrųjų dirba pagal aukščiausius standartus, kas liečia apskaitą, kas liečia visus įstatymus, sumokėtus mokesčius ir taip turiu panašiai. Mūsų įmonė realiai yra švari įmonė, prie kurio, kur žmonės gauna švariai baltai atlyginimus, ne vėlgi tai yra draudimo sritis, tai yra viskas yra apskaitoma, viskas yra per banką, mes net neturime kažkokių tai grynųjų pinigų apskaitos. Trukt už vadžių ir vėl iš pradžių. Vėl prasideda tos pačios kalbos apie piramides, aš jau skirtumus paaiškinau, koks yra skirtumas tarp finansinės piramidės ir tinklinio marketingo piramidės, kuo skiriasi piramidės formos valdymas, pavyzdžiui, įmonių arba valstybinių institucijų, nuo būtent MLM piramidžių, kur tu turi atsivesti vis naujus dalyvius ir kurie moka į viršų savo pinigus, aš nebesikartosiu. Tik tai vienas dalykas, kai sako, mūsų įmonė švari, jūsų įmonėje dirba 12 darbuotojų. Dar kartą, žmonės turi suprasti, kad M-Capital yra tik tai icebergo viršūnė. Ten yra nedidelė įmonė su nedaug darbuotojų, visa kita vyksta aplink tą įmonę. Nesudarinėkite sutarčių, neikite pas juos pardavinėti tų sutarčių ir taip toliau, nes tai yra paprasčiausiai kelias, kur nesėkmės statistika yra labai labai didelė, jo labiau, kad jūs puikiai matote patys, kad į tai įsitrauksite ne tik jūs, bet įsitrauksite jūsų šeima, jūsų artimieji, jūsų draugai. Taip pat Skirmantas Malinauskas teigia, kad nieko gyvo nesudarinėkite sutarčių su M-Capital ir kad kaupti nereikia. Iš kur Žilvinas Butkevičius ištraukė, kad aš sakau, jog kaupti nereikia. Aš to niekada nesakiau, to nėra jo pateiktoje citatoje, tai yra tiesiog iš lubų nukabintas teiginys, kuris būtent trolio Žilvino Butkevičiaus įdedamas į mano lūpas, kad aš dėl to turėčiau teisintis. Tai dar kartą aš taip nesakiau, jisai pats su savimi diskutuoja savo išgalvotus teiginius paneigti. Vėliau persigalvojo ir paaiškėjo, kad visgi gal reikėtų kaupti ir visgi neverta pasitikėti vien tik valstybę. Privatus kaupimas, lygiai taip pat kaip ir pensijų fondai, lygiai taip pat kaip ir investicinė gyvybės draudimai yra kažkas blogo. Viskas čia legit. Tai šito vieto vėlgi pastebiu, kad pats Skirmantas tikriausiai neturi tvirto supratimo apie finansų valdymą ir bent jau pats nėra aiškiai suvokiantis, kaip reikėtų su savo finansais, ar reikėtų investuoti, ar nereikėtų investuoti ir ką su šituo daryti. Aš suprantu, ką daro Žilvinas Butkevičius ir tai yra visiška desperacija. Jisai bando mane parodyti kaip kvailelį, kuris pats jau prieštarauja, bet jisai turi citatą, kur aš aiškiai sakau, kad ir investicinis gyvybės draudimas, ir privatus pensijų fondai, tai yra normalūs finansiniai instrumentai. Jis šitą citatą turi, bet jis neturi citatos, kur aš sakyčiau, kad kaupti neverta. Aš sakau, tam tikrais atvejais iš tikrųjų yra situacijų, kai neverta papildomai investuoti, jeigu tu negali, pavyzdžiui, patenkinti būtiniausių savo finansinių poreikių. Apsiramink ir pamastyk logiškai. Na ir antras dalykas dėl to, ar sudarinėti ar nesudarinėti sutartį su M-Capital. Tai iki šio epizodo aš niekada nesakiau, kad nesudarinėkite jokių būdų sutarčių su M-Capital. Mano citata yra iškirpta vėlgi iš konteksto. O kontekstas yra toks, aš sakiau, kad tiem asmenim, kurie ateina mokytis kaip M-Capital konsultantai, jeigu jūs nematėte anksčiau poreikio sudarinėti sutarčių, nesudarinėkite vien dėl to, kad jums žadama svaiginanti karjera. Tiesiog jūs ateinate mokytis, jūs nusipirkote tą paketą pirminį, na, išklausykite tų paskaitų, pasižiūrėkite, patiks, nepatiks, bet neskubėkite sudarinėti sutarčių, neskubėkite kviesti savo artimųjų, kad jie sudarinėtų sutartis ir taip toliau. Apšilkite kojas, nes labai daug šansų, kad jūsų M-Capital labai greitai nebebus, o įsipareigojimai, kuriuos jūs prisimsite spaudžiami, jie išliks. Tai aš kalbėjau tokiame kontekste, bet kadangi Žilinas man suteikia puikia progą, šiandien aš galiu drąsiai pasakyti, jokių sutarčių su M-Capital nesudarinėkite. Žinote kodėl? Todėl, kad šitie žmonės man sako, mes kelbėm tau karą,
Tuo išėjai straipsniai, tuo išėjai podcastai, mes užsiundysim teisininkus, mes dabar dirbam su savo komunikacijos specialistais ir panašiai. Tai jeigu jūs norite savo pinigais prie to prisidėti, na tai yra jūsų valia, bet aš siūlau ir prašau to nedaryti. Galų gale, net jeigu jums labai patinka Invaldos pensijų fondai arba kompensos investicinis gyvybės draudimas, kreipkitės tiesiogiai arba per kitus tarpininkus, jūs gausite lygiai tą pačią paslaugą, bet jūs pinigais neparemsite puolimo prieš mane. Jūs čia galėsite milijonus užsidirbti. Iš tikrųjų, ne vienam mūsų video, ne vienam seminare ir mokymuose mes nežadam milijonų. Mes žadame galbūt galimybę užsidirbti, turėti finansinę laisvę ar nepriklausomybę, bet nežadam milijonų. Ir vėlgi tai yra melas. Mes kalbam apie tai, kad reikia dėti daug darbo valandų, kad gautųsi rezultatas, kalbam apie tai, kad mūsų veikla yra sudėtinga ir komplikuota, ir kad reikia gauti kompetencijų ir kad tapti profesionalas. Ir tik tais to, kad tu galėsi uždirbti kažką tai solidžią sumą pinigų, kuri, kaip ir jau minėjau, yra mažesnė negu kad pats Skirmantas Malinauskas uždirba šią dieną iš Patreon remėjų. Dabar jisai pasiėmė mano frazę, kuri buvo vėlgi kalbant apie visas MLM piramidės, tai yra, aš galėjau pasakyti, netikėkite, kai jums yra žadami aukso kalnai. Šiuo atveju aš sakau, netikėkite, kai jums yra žadami milijonai. Tai yra iš esmės fraziologizmas, kalbant apie visas MLM, kai žmonėms žadami briliantai, ten rožiniai automobiliai ir panašiai. Jis paima, tiek yra žmogus desperacijoj, jis pasiėmė šitą fraziologizmą ir sako, mes niekada nežadėjom milijonų. Turim tai. Tiesiog reikia surasti kiekvienam po 5 žmonių grupę. Dar vienas teiginys, kuris vėlgi netinka tikrovės, yra tai, kad M-Capital neva tai reikalavimo pritraukti po 5 žmonės. Aš niekur nesakiau, kad būtent po 5. Šiuo atveju aš paėmiau 5 žmonės kaip matematinį pavyzdį, kas yra 5 žmonės ir 10 laiptukų. Žilvinas Butkevičius pats ką tik tai kalbėjo apie savo grupę, savo pritrauktus žmonės ir apie 8 pakopas. Ir šį video aš suprantu, kad jis kažkur tai rado, nes tai buvo daugiau pokštas, kad va, tu surandi 5, tai 5, dar 5, tai 5, dar 5 ir dar 5. Ir ten buvo kalbama apie tai, kad visgi taip neveikia, kad tai yra tiesiog fantazija, kurią pardavinėja kitos tinklinės rinkodaros kompanijos, o visgi realybė yra kur kas kitokia. Bet štai Skirmantas nepasigilinęs, tiesiog suprato arba supratęs, kad čia tai neva tai yra reikalavimas, tvirtina, kad M-Capital reikalauja tą padaryti. Tai tikrai to nėra prašymo, nėra to reikalavimo. Iš tikrųjų, kiekvienas gali rinktis M-Capital netgi keletą karjeros kelių. Tu gali daryti asmeninius pardavimus ir visiškai nekurti komandos, niekas tau nieko nesakys ir taip renkasi didžioji dalis žmonių. Kai kurie žmonės renkasi kurti komandą ir tapti vadovais, tai reiškia organizuoti pardavimus, tai yra vėlgi kitas kelias. Renkasi dar trečią kelią kaip verslininkų investuotojo kelią, kurie atsidaro savo biurus ir veikia kaip su M-Capital, kaip su franšize. Tai vėl kiekvienas turi tam tikrus pasirinkimus, bet vėlgi viso to Skirmantas nenori, nebando netgi suvokti, o daugiau tiesiog bando parodyti tai, ką pats neva tai pastebėjo. Aš puikiai suprantu, kad jūs jau pavargote ir iš vis nežinau, ar yra dar bent vienas žmogus, kuris žiūri tiek ilgai, bet aš vis tiek noriu pabaigti. Gal dalimis pasižiūrėsite. Tai pasižiūrėkite į piramidę, dabar jinai yra jūsų ekrane. Jūs matote, kad pagrindas yra pats didžiausias, o viršūnė jinai visiškai susiaurėja. Viršūnė yra mažiausiai žmonių, kaip ir MLM piramidėje. O apačioje tų žmonių yra daugiausiai dėl to, kad pati piramidė vystosi geometrinę progresiją. Ir kiekvienoje MLM piramidėje, ar tai būtų M-Capital, ar bet kokia kita, visą laiką bus labai daug žmonių, kurie toliau jau nebegali po savim sukurti naujo laiptelio. Jie nebesugeba sukurti savo grupių dėl įvairiausių priežasčių, dėl to, kad rinka jau yra išsemta, dėl to, kad jie galbūt negabus, galbūt vėlgi susižavėjo tam tikrais pažadais ir pamatė, kad realybė visiškai kita. Žodžiu, aibė priežasčių. Tai dabar klausimas, ar tuo reikia džiaugtis ar ne. Nes šitie žmonės yra pačioje blogiausioje situacijoje. Tai yra, jie neturi visų privalumų, kuriuos turi grupių vadovai, kas iš esmės yra pasyvios pajamos. Dėl to dauguma tų veidų, kuriuos jūs matėte, M-Capital veidų, jie turi savo grupes, jie kyla pakopomis ir jie gauna pasyvias pajamas, įskaitant ir tą patį Butkevičių, bet tie žmonės, kurie neturi grupių, jie vis tiek dalino savo pardavimų, turi atiduoti atgal į piramidę, na, o jiem patiem iš apačios niekas nieko nesumoka, pasyvių pajamų jie negauna. Skirmanto Malinausko video yra pilnas manipuliacijų, pilnas netiesos ir pilnas vietų, kuriuose tiesiog stengiamasi sugretinti dalykus, kurie nėra, neturėtų būti gretinami, nėra tinkama jos gretinti šalia. Siekia parodyti įvairiausius žmonės šalia mūsų, kurie galbūt nėra tinkamos reputacijos arba tie žmonės, kurie nėra susiję M-Capital jokiais tai būdais. Ir vėlgi taip siekiama yra tiesiog pažeminti ir apšvienšti mūsų reputaciją ir pakenkti mūsų kompanijai. Čia Žilvinas Butkevičius jau atsisveikina, aišku, aš parodysiu iki pabaigos jo atsisveikinimą, bet daugiau nieko naujo nebus.
Ir štai jis daro tokius apibendrinimus. Ir aš nuoširdžiai žiūrėjau šitą epizodą ir galvojau, jeigu yra kažkur klaidų mano paliktų, man teks jas taisyti, bet kuriuo atveju galų gale ateityje aš turėsiu tuos dalykus turėti galvoje. Ir jūs matėte visą epizodą, jūs matėte mano sakymus, jūs matėte daug kartų, kai Žilinas Butkevičius meluoja ir aš tai parodau. Klausimas, bent vienoje situacijoje jūs matėte, kad aš meluočiau arba būčiau, na tiesiog skleičiau netiesą, būčiau kažkaip suinteresuotas manipuliuoti ir tai daryčiau. Tai, ką jisai sako. Aš tiesiog norėčiau tai suprasti, jūs man galite tai parašyti komentare, nes aš nei vienos tokios vietos nepastebėjau. Drąsiai galiu sakyti, kad Skirmantas Malinauskas siekia visgi suklaidinti, o ne skleisti tiesą. Nes jeigu iš tikrųjų rūpėtų tiesa, tai jis tikrai pasikalbėtų su manim, pasikalbėtų su Gintaru, pasikalbėtų su MCapital administracija, vadovybė ir su kitais MCapital žmonėmis, tam, kad sužinotų tą tiesą. Bet šiuo atveju tai aš galiu drąsiai teikti, kad ne tiesa yra svarbu, o drama yra svarbu. Dar kartą aš kalbėjausi su MCapital žmonėmis, žmonėmis, kurie ir dabar dirba, žmonėmis, kurie dirba anksčiau. Jūs tai matote tiesiogiai, jūs matote vidinį susirašinėjimą, kurio aš neturėčiau, jeigu neturėčiau šaltinių, jūs matote video, kurio aš neturėčiau, jeigu aš neturėčiau šaltinių, jūs matote vėlgi mano pasakojimą, kurį patvirtina pats Žilinas Butkevičius, nors kai kuriuos dalykus interpretuoja kitaip. Man nėra prasmės kalbėti su vadovais, kodėl? Todėl, kad jūs matote vidinį susirašinėjimą. Tai yra žmonės, kurie man yra paskelbę karą už tai, kad aš leidau sau juos pakritikuoti. Žmogus štai tokiu ramiu balsu dabar su šypsena bando parodyti, kad aš kažkaip juos puolu, bet jūs puikiai matote, kas darosi viduje. Tai yra iš esmės žmonės kuria strategiją, teisininkų, komunikacijos specialistų pagalbą, kaip su manimi susidoroti. Tai man eiti pas juos ir tikėtis, kad aš iš jų išgirsiu tiesą, arba kad bus kažkoks geranoriškumas, nėra jokios prasmės. Bet tiesa iš tikrųjų yra svarbu. Todėl, kai aš turiu nepriklausomus šaltinius, kai aš galiu savo žodžius paremti įrodymais, be jokios abejonės, šitais dalykais aš su jumis pasidalinu. Tai dar kartelį, žinote, jeigu žiūrėsite pono Skirmantą iš video, tai aš kviečiu jūs į mūsų kompaniją, galite įjungti visas kameras, pasisamdyti apsaugą, mes jūs tikrai nei fiziškai, nei kaip neliesime. Žiliūnai, man atrodo, jūs nesuprantate situacijos. Aš tikrai nebijau nei jūsų, nei jūsų kolegų su blizgančiais kiniškais laikrodžiais, per akciją nusipirktais kostiumais ir išsinomotais prabangiais automobiliais fotosesijom. Man jūs esate paprasčiausiai juokingi. Aš dariau temų, kurios lietė žymiai rimtesnius žmonės, kurie gali kelti kur kas didesnį pavojų ir aš neišsigandau. Tai aš suprantu, kad jūs bandote savo auditorijai taip primesti, kad žiūrėkite, Malinauskas kažkoks keistuolis, jis čia mūsų bijo, jis čia galvoja, kad mes esame kažkokia nusikalstama organizacija. Aš taip negalvoju. Aš galvoju, kad jūs darote netišką ir nesąžiningą verslą ir daugiau žmonių dabar matančių mano epizodą tai supras. Jie pradės abejoti, jie pradės klausinėti, jie išgirdė žodį MCapital suklus. Ir tai yra labai labai gerai. Aš sąmoningai neieškojau temos apie MCapital, aš į MCapital išėjau atsitiktinai ir jūs darote tą pačią klaidą, kurią darė Švinius. Tai yra, jūs man sukuriat vis naują ir naują turinį. Jeigu jūs pabandysite ištrinti šitą epizodą, tai bus dar vienas turinys, kurį aš būtinai apžvelgsiu, kuriam aš skirsiu epizodą, net jeigu jums netyčia pavyktų ištrinti tokį ilgą epizodą, į kurį aš įdėjau tiek daug darbo, sąžiningai atsakinėdamas į jūsų melą, be jokios abejonės aš šitą turinį tiesiog įrašysiu iš naujo, padarysiu mažesnius epizodus, bet patikėkite, vis daugiau ir daugiau žmonių juos pamatys. Kol kas aš manau, kad šita diskusija yra išsemta. Dar vienas dalykas, aš net nemanau, kad man su jumis reikia diskutuoti. Aš matau, kaip tyliai sėdi pošluotę tas pats Gintaras Pociūnas, už nugaros man ten skelbdamas karus ir žadėdamas nemalonumus, bet kol kas visi tyli. Niekas nenori man atsakyti. Na, jūs pakliuvote po traukiniu, jeigu visų kitų atsakymai bus tokie, tai man atrodo, kad tai bus didžiausia gėda, kokią tik tai galima turėti. Nors ne, dabar pagalvojau, kad dar didesnė gėda bus, jeigu tiek prisižadėjęs Gintaras Pociūnas tų atsakymų taip ir neįrašys. Na, pagyvensime, pamatysime. Susipažinkite, pasižiūrėkite, kaip mes veikiam, sudalyvaukite ir tada įvertinkite, ar visgi tai yra apgaulė, ar kažkoks netiškas verslas, o ne iš to, ką jūs galbūt girdėjote ir bandote pritemti iš kitų kažkokių tai šaltinių, kuriuos pats susigaudėte, kaip pats komentare rašėte per vieną valandą. Aš nuoširdžiai norėčiau, tikrai nuoširdžiai norėčiau per vieną valandą sugebėti pasiruošti tokiam epizodam. Jeigu aš kada nors tai sugebėsiu padaryti, aš savim labai labai didžiuosios. Arba jeigu aš kada nors turėsiu labai daug pinigų, nekurdamas jokių piramidžių, nei finansinių, nei tinklinio marketingo, aš irgi savim labai didžiuosios. Deja, kol kas tokių galimybių aš neturiu ir kai aš darau tokius epizodus, laiko jam reikia daug. Tiek iš manęs šį kartą, aš tikiuosi, kad tai leis suprasti, kiek manipuliacijų yra pridaręs Skirmantas Malinauskas ir aš tikrai čia nesuvardinau visko, ką jis yra tame video suvardinęs, tų vietų yra kur kas daugiau. Tiesiog tai yra vienintelis video, kurį aš padariau ir daugiau šitą temą tiesiog nekad nulysti. Aš ir toliau darysiu savo darbą tą, ką dariau 14 metų, tai yra padėsiu žmonėm
turėti daugiau pinigų tiek šiandien, tiek ateityje, padės susigaudyti finansų pasaulyje. Ir jeigu kažkas netikite manimi, kad tai dariau visą laiką, tiesiog klyskite į mano YouTube kanalą, pasižiūrėkite video ir pažiūrėkite, kas nėra pasakoma, kas yra mokama ir tai yra geriausias įrodymas, kas vyksta iš tikrųjų ir kokia yra ta tikroji tiesa, o ne Skirmanto Malinausko manipuliacijos. Ačiū, kad žiūrėt ir iki pasimatymo kitose video. Ate. Žodžiu, lygiai taip pat kaip ir pradėjo, taip ir pabaigė Žilinas Butkevičius savo video. Na ir jūs matote, kad visame epizode aš neradau nei vieno mano melo fakto, jokios rimtos dekonstrukcijos, bet dabar neišsigaskite. Tiek laiko, 2 valandas 45 minutės, ilgiausias epizodas mano kanale ir aš tikrai dabar negaišiu laiko ilgiem atsisveikinam. Vienintelis dalykas – pabaigai. Ir yra ne vienas atvejis, aš vėlgi dėsiu tos komentarus į video, kurios Skirmantas Malinauskas yra pašalinęs iš savo kanalo. Na ir čia paskutinė Žilino Butkevičiaus manipuliacija ir melas. Tai yra, jisai sako, aš pateiksiu kažkokius įrodymus vėliau epizode, bet jų niekada nepateikė. Bet žmonės, kurie klauso, tuo metu jie galvoja, na jis negali meluoti, jisgi pateiks įrodymus. Tai tiesiog nepasiduokite tokiom manipuliacijom. Aš manau, kad po šiuo video ateis daug trolių pakomentuoti, parašyti, kokie M-Capital yra geri, bet jūs jau žinote, kaip į tai reaguoti ir kas jie tokie. Aš tikrai nežadu trinti komentarų, kurie bus korektiški, bet ištrinsiu visus, tiksliau sakant, užblokuosiu visus autorius, kurie elgsis nekorektiškai, kurie trolins mane, kurie žydinės mane, puls mane arba kitus komentuojančius. Tai tiek, ačiū labai visiems, kurie pasižiūrėjo iki pabaigos. Aš nežinau iš tikrųjų, kaip tai įmanoma, bet tikrai nuoširdžiai ačiū, pasimatysime kitą sekmadienį čia YouTube kanale. Iki.